didžėjau, užtenka tos muzikos. Labą dieną, sveiki bičiuliai, labą dieną. Ačiū, kad užsukote į gyvą vaizdo transliaciją šeštanio popietę, jau labai labai vėlyva popietė, jau netgi galima sakyti vakaras, bet vis tiek šeštanį mes streamo nepleidome ir jūs eteryje matote mane dėlės, mane šio streamo operatorių, taip galima būtų pasakyti. Zdarova visiems, Audriu, kaip visada su klausimais, kaip išsilaikęs, puikiai dėdulė, puikiai, zdarova visiems. Pagaliau mano žaidimą Latsida Magi Bratana, guvokis zdarova, dėdė zdarova. A, ne tu vienas prašė šito žaidimo, ne tu vienas jo prašiai, daugelis žmonių, net ne tai, kad daugelis, o keltas gal žmonių prašė, bet atrodė, kad daugelis. Ir kažkaip šiandien sakau, davai šitą pažim. Iš tikrųjų, atvirai sakant, svaršiau tarp dviejų žaidimų, ir abu žaidimai buvo tų pačių kūrėjų Rockstar Games. Tai arba šitą norėjau pažaisti, arba LA Noire. Pagalvojau, gal LA Noire dar nereikia, šiandien visgi šeštadienis, dar žinau, gavau informacijos, kad smelniukam atostogos. Sakau, nuostabi proga sugrįžti į mokyklą, netgi per atostogas kompiuterinėme žaidime. Kompiuterinėme, sakiau, kompiuterinėme, atsiprašau, jau man į pačiam mokyklą reikia kirčius išmok, dėdės. Labas, Indre, labas, taip, tu tikrai su Luku, jūs su Luku nekartą prašė šito žaidimo. Tai pasižaisim, pasižiūrėsim, neturiu kažkokių konkrečių planų, ką mes darysim su šituo žaidimu, ar jį visą žaisim, ar ne. Pasižiūrėsim, kaip šiandien seksis, jeigu bus smagu, pratęsim kitame streame, jeigu bus smagu ar kažką, nepratęsim, dėdės, tai pasibandysim, pasižiūrėsim. Viskas priklausys nuo to, ar bus smagu ar ne. Nes šitą žaidimą, kurį šiandien žaisime Bully Scholarship Edition, aš esu žaidęs gal labai labai nedaug. Jo, aš esu netgi vidoską, kadaise seniais laikais padaręs, bet tas vidoskas jau seniai ištrintas, dėdės. Nelabai man jis kažkaip patiko, ar kokios kitos priežastys buvo, aš neatsimenu. Auksinis čigonas netgi su Bully veikėjo nuotrauką. Nice, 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 nice. Taip, bičiuliai, gerai, puiku. Dar komentariuką vieną praleidau, atsimenu, dar kai kūrė šito žaidimo video gūdus laikai, kokie 13, va, vykintai, kai tik apie tai ir kalbėjau. Jo, kokie 13, 14, buvau sukūręs tą epizodą, bet žodžiu, pamirštas reikalas, dėdulė, sveikas karybai, sveikas, sveikas darova. Tai pasižiūrėsim, kas ten gero toj mokykloj, ar veiperiai ten egzistavo tais laikais, nes žaidimas gan senas yra, bet vien dėl to, kad jis senas, kad jis yra senbezda, nuobezda, nereiškia, kad jis nėra smagus. Tai pasižiūrėsim. Pasižaisim ir įvertinsim. Jeigu bus nesmagu, tai bus pirmas ir paskutinis kartas, kaip matote šitą žaidimą. Tai pasistenkime, kad būtų smagu. Ir Arnas Vidginis ateina į streamą ne šiaip su sveikuti seniu kaip sekasi, o su 2 eurais ir sveikuti seniu kaip sekasi. Smešinam širdutę, spaudžiam like ant Arno Vidginio donato ir dėkojame. Ačiū Arnai, ačiū bičiulis, sveikuti, sveikuti seniu kai sekasi labai gerai, nuostabiai, puikiai, puikiai bičiuliai. Tai žodžiu, pagaliau sutvarkyti visi reikalai, visokie gimta neįbaigti ir galime grįžti į streamų rutiną, viskas, šiandien streamas ir viso, visą savaitę daugiau streamų nebus, nes tos savaitės liko tik 2 dienos, tikiuos, kad bus nesmagu. Atėjo ponas Domas, ponas Boomeris, kuriam netinka senbezdų žaidimai. Zdarova, Domai, zdarova, Jack Brownai, sveikas, visi kiti hebra sveikučiai, labas, visiems, Sonata, labas, negaliu patikėti, kad pagaliau Bully, what? Pagaliau Bully, matot, kaip kai kurie žmonės laukia šito žaidimo. Nu, pasižiūrėsim, kas čia gero. Daug pamokų visokių bus, bičiuliai. Labiausiai laukiu matematikos. Labiausiai. Nežinau, kokio sudėtingumo ten tos užduotys ir taip toliau, bet pasižiūrėsim. Man įdomu, man smalsu. Patareika. Patareika donėtina 2 eurus 49 centus ir sako, patikrinsim tavo PMIQ. Ačiū, bičiuliai. Ačiū už donėtuką. Ačiū už, taip sakant, blemba už hypinimą. Patikrinsim tavo PMIQ. Tai tipo, šitame žaidime labai daug mąstyti kažko reikės, nes po pono Poppy Playtime aš jau visiškai užsigrūdęs, man yra visiškai viskas pofik, pasakysiu, bičiuliai. Ar aš feilinsiu, ar aš pasirodysiu, kad turiu 3 IQ, ar aš nežinosiu, kiek yra 5 plus 3, man visiškai pofik, dėdės. Aš tokius šarvus dabar turiu, kad ta prasme manęs jūs neįveiksit, dėdės. Visiškai niekaip neįveiksite. Logaritmai ten bus, ane? Logaritmai. Kas tie logaritmai? Palaukite. Galvojat, nežinau, aišku, kad žinau. Man prašyčiau kvantinės fizikos, kad būtų ir kokių nors šiaip dar labai sudėtingų dalykų. Kaip to veikia normaliai Bully? Man ant naujo kompo iš Rockstar launcherio jisai tragiškai optimizuotas ir vis krešina. Nežinau, Jack Brownai, brava, neprikarksė, gerai. Aš pats į Steam'e pasiėmiau dabar Steam'e kaip tik labai didelę akciją už 3 eurus nusipirkau. White skin
finfiksą atsisinčiau ir viskas, ir aš biškį patestavau garsus ir išjungiau. Nieko nežinau, dėdės, nieko nežinau. Man tai bus įdomas tavo geografinės žinios. Ai, čia ir geografija bus labai gerai, labai gerai. Nuostabu, tiesiog nuostabu, dėdės. Arnai, ačiū! Ačiū už like, man irgi gerai. Super, dėdė, ačiū tau dar už dauriukų. Smešnam like mygtuką. Arno Vidginio, dėdės. Ten matieka bus anglų kalba, geografija ir taip toliau. Supratau, gerai. Integralus moki, integralus. Kas nemoka integralų, bičiuliai? Jeigu čia tai yra bent vienas žmogus, kuris nemoka integralų, išeikit iš streamo, nedarykit man gėdos, gerai? Su visa pagarba, bičiuliai. Raminkitės. Kaip Valentino dieną atšventi? Puikiai, Maksai, puikiai, tvarkingai, gražiai. Be jokių nesklandumų, viskas gražu, nuostabu. Kaip jūs, bičiuliai, kaip jūs? O jau kad prakalbote apie Valentino dieną? Tai iš tikrųjų labai tema. Labai tema jūs čia prakalbote, nes eneva.com kaip tik siūlo gamerio širdį užkariauti žaidimais. Nuostabi proga, bičiuli. Tai galbūt turite antrąją pusę ar vaikiną ar merginą ir pamiršote, kad oh my god, gi buvo Valentino diena vasario 14-ojo, aš nieko nenupirkau savo draugui ar draugiai. Tai greičiau eikit į eneva.com, visos nuorodos šio streamo aprašyme arba pripinintoje žinutėje čiate. Užeinate paspaudžiant nuorodos ir matote va šitą dalyką gamerio širdį užkariauti žaidimais ir spaudžiate, perkate ir kariaujate širdį, bičiuliai. Nors ir pavėluotai, bet vis tiek galite dar, taip sakant, sutvarkyti visus reikalus. Nes žinot, geriau vėliau negu niekada. Va, Party Animals, kokiai merginai, tikrai gerai jaučiu suveitų. Overcooked irgi, va, dviese galėtumėte pažaisti. Galbūt norite Netflix'o dovanų kortelės, irgi galite prigriebti. Kartu su savo antraja puse galėsite pasižiūrėti ir taip toliau. Ir aišku, visokių kitokių žaidimų yra. Šiaip visokių dovanų, dovanos gameriams, dovanos jam, jai, dovanos net mamai ir tėčiui. Pasižiūrėkime, kokios dovanos Eneboje yra mamai. Labai man smalsu, bičiuliai. Dovanos mamai Eneboje. Ok, mano mama, nežinau, ar žaistų Minecraftą, Animal Crossing, irgi nesu tikras, ar žaistų House Flipperį, įmanomas variantas, Fantasy, Final Fantasy, nemanau, dėdės, labai abejoju. Žodžiu, jo, čia dabar asme priklauso, kokia jūsų mama, bet mano asmeniškai Alien Isolation tikrai, tikrai nežaistų. Bet žodžiu, pasirinkimas milžiniškas, kaip visada, Eneba siūlo labai daug žaidimų įvairiausiomis kainomis, bičiuliai. Ne tik žaidimai, yra kompiuterių detalės, technika ir taip toliau. Galite pasidairyti, atsidaryti skelbimus, kažką nusipirkti, kažką parduoti, bičiuliai. Iš pirmo pardavimo gausite dar bonusą, užsidirbsite ir taip toliau. Tai visos nuorodos šio streamo aprašyme, kaip visada, bičiuliai, ir pripinintą žinutę čiate eneba.com. Ir šaudo mums donatas po donato, dėdės, atsiprašau, kad nepaskaičiau, buvau labai įsijautęs taip. Ai, čia tiesiog viskas ok, čia pavėluoti notifikationai parėjo. Tai kas tau yra, pankas, tu jibanas, na HKRV? Kradleri, ačiū tau, bičiuliai, smešinam like mygtuką ir širdutę ant tavo donatuko. Ačiū. Jo, tai va, Animal Crossing tai pats tas tėvukams, ane? Boomerių žaidimas gal? Wolf LT, sveikas. Darovą, augutis, darovėlę. Vėliau niekam neįdomus tas tavo kabelis kažkoks. Susitvarkykite savo kabelį, žodžiu, niekam neįdomu, bičiulį. Mes susirinkome šiandien į bulį žaidimą. Tadi padi, sveikas. Sveikutis, dėdė, sveikutis. Gerai, o kodėl niekas neklausė, kaip pat švenčiau vasario 16-ąją? Ką? Kodėl visi klausė Valentino dieną? Jau vasario 16-ojo jums tipo nerūpi? Siaubas, dėdė, siaubas, visiškai. Esu tiesiog, netgi gal sakyčiau, truputėlį šokiruotas, kada kitas sendbės du žaidimų streamti, jos nepamiršai, ką prižadėjai. Kažkada, dėdė, kažkada, nežinau dar iš tikrųjų, matysim, reikia parinkti žaidimus, nes praeitą kartą truputėlį pasišikom, taip sakant, reikia išsitestuoti dabar, štai senai žaidimas būna visgų nesąmonių, tai kad tokių nesąmonių daugiau nebūtų, reikia būti labai labai gerai pasiruošus. Nu gerai, ką, nušiaupkit tą dėdę ir lošim, okei, Šober Laurenai. O man patinka, kai mane bando visokie Šober Laurenai užčiaupti. Va dabar aš specialiai neužsičiaupsiu, dėdė. Dabar specialiai neužsičiaupsiu ir mes šnekėsime ir nežaisime. Kuo daugiau tokių komentarų užčiaupkite, dėdė, ar lošiam, tuo mažiau bus žaidimo ir daugiau šito dialogo tarp mūsų, ane? Tai bičiuliai, taip pat, visai neseniai šios savaitės vidurie, trečiąjį baro, atsikėliau naują vaizdo įrašą. Tai labai džiaugiuosi, kad labai nuostabus jūsų komentarai, tikrai puikios peržiūros. Labai daug laikų suspausti jau virš 700. Gerai eina tas vidoskas, viskas super, tai pastangos nenuėjo veltui, tikrai daug darbo buvo įdėta tą vidosiką. Iš pažiūros atrodo, kad iš suskinus susišnekė, atėjai, pasėdėjai, pašnekėjai ir viskas. Ne, dėdės, užtrukau žiauriai daug, žinokit, daug visko kainavo ir laiko, ir jėgų, ir pastangų, bet žodžiu, jo, viskas ok. Ir kitas dalykas, jau yra,
Teorija, ką tik buvo 100% įrodyta. Jeigu keli vidosikų, subai auga. Jeigu vidosikų nekeli, subai neauga. Po šito vidosikų įkelimo, man atrodo, kokie 50 subų naujų atėjo, bičiulis. Streamų gali padaryti 50, ateis kokie 10 naujų subscriberių. Tai jeigu norime pasiekti kem 1000 prenumeratorių, reikia kelti vaizdo įrašus ir nedaryti streamų. Nežiūrėjau dar, na, bet pažiūrėsiu. Davzolės sveikutis, dėdės sveikutis. Ačiū tau, kad pasižiūrėsi. Nu, džiaugtas, tierlisto videkas, čia geriausias videkas per paskutinius kokius 2 metus. Tai va, man tas formatas, aš nesuprantu, kodėl anksčiau tokiu formatu nieko nedariau. Labai keista, man atėjo mintis, va tokiu formatu kažką pamdyti daryti. Tai žodžiu, čia pirma tokia buvo idėja, pati paprasčiausia ir taip toliau. Ugnikalnis paklausė, ar bus antra dalis. Bus, kažkada padarysim, bet tikrai ne iš karto. Aš turiu kitų idėjų tokiu formatu irgi. Tai žodžiu, pabandysim, pasižiūrėsim. Jokių daugiau gameplay vidosku nebekelsiu. Visio, viskas, hebra, daug kartų aptarėm. Tų paprastų, kur eini ir žaidi, nereikia. Dėdės, mes streamuose tai darom. Kam reikia dar vidosikų, dėl to niekam ir neįdomu, net man pačiam po to būna neįdomu. Ir po to galvoju, nafika šį įkėliu, užtrinti reikia. Tai jeigu kažkas nori tada pažiūrėti senesnius vaizdo įrašus, pasižiūrėkit, nes kai kuriuos galimai aš ištrinsiu. Square, tai labas. Senas nuobės datu, kada House of Da Vinci. Niekada, dėdė. Manau, kad niekada, galiu drąsiai teikti. Alio, smelinukas, mano donėt, praleidai, also labas mielė. Ačiū, nas, labas. Pala, kokį praleidau donėtą, nesupratau. Kurį čia donėtą praleidau, ačiū jums labai, nas, bet jokio donėto nematau. Kradlerio paskutinis donėtas buvo, dėdė. Batarei, Karnas, Vidginis. Ir tikrai praleidau, nasai, ačiū tau, dėdė. Laba, kaip čatas ir pats pieštukas damagis. Palaku, pieštukas? Prie ko čia pieštukas, dėdės? Šiaip iš viso norėjau rašyti pavadinimą mokyklos pizdukas, bet nežinau, gal šeimai draugišką transliaciją darom, bičiuliai. Ok? Pala. Vėl mano cenzūra neveikia, nu kas čia vyksta, blin, galvoju, užcenzūruosiu kiek smažodžius, tai gerai, kad nieko nesakiau, tu geriau netrinko on listing, nes vis tiek kažkas kažkada paprašys, galėsi bent šitą adresą atsiūst. Jo, matysim, aguokį, matysim, ta prasme, yra vidosikų, kurie nafik, nu šūdas, ta prasme, nereikalingi, ir tai atrodo teršia man tiesiog kanalą, aš nenoriu jų matyti, lygi tai labas, gerai, bičiuliai, sveiki, kas atėjote, kuo dar nepasisveikinau, sakau vieną didelį labai... stiprų nuo širdų labas ir judam į geimą, ne? Važiuojam. House of Da Vinci damagui per sunkus. Meniu jau užstriktų. Kū fazai, ponas, dėda. Aš niekur nebeužstrikčiau. Ta prasme, man vis... Nu ką tu darai? Kodėl? Stabdom, atsiprašau. Techniniai nesklandumai, nu... Pideriuga ne geimas, aš galiu taip pasakyt. Kurmi nesiskipina sušiktas kacinas ir kažkokios nesąmonės vyksta šitam geime. Palaukite, aš tuo išjungiu. Einam į meniu. Ir viskas bus dabar gerai. Taip, viskas. Mes esame Bully Scholarship Edition žaidime. Sėkmės su PC portu. Nu, matysim karybai, blema. Tikiuosi, viskas bus gerai. Viskas normaliai, nesiparinam, dėdės. Čia taip sakant, mūsų asmeniniai nesutarimai su šituo žaidimu. Važiuojam. Story game. Yes, let's go. Va šito kacino norėjau pagalais. Žiūrim, kas čia vyksta. Rockstar Games pristato. Gata kūrėjai, beje, Rockstar, kas nežinote. Girdžiu, ponas kacinas labai garsus. Jimmy, please say something. Tai aš patylėsiu, dėdės, aš patylėsiu. Jo, čia gata mokykloj, čia yra tas pats, kas gata tik mokykloj. Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers. Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather. I'm ready, baby, let's go! Let's go! Negaliu kacino patylint, okay, dėdės. Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald. That's enough! I've had it with you, you little brat! Tai mama mus veža į mokyklą, bičiuliai. You've upset your mother. I've got half a mind to beat you. Half a mind is right. Suddenly he realizes. I can't believe you, you little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon. Mažasis monstras. Aš manau, padarysim, kad žaidimo pabaigoje būtų didysis monstras, dėdės. Važiuojam, aš pasiruošęs, davai. Davai, biologija. Opa, matau iškastruoti žmonės, kažkokie kūnai buvo, tikiuosi netikri. Oho, toliau. Direktoriaus kabinetas, tikrai ten dažnai lankysimės, ką? Sušiktas patėvis, dėdės, ten net ne mano tikras tėvas, o patėvis. Have fun, Jimmy. Ai, Lukai, jūs... Whatever. Jūs prašėt labai šito geimo, bet jis neįdomus. Čia tai būtų trolas, ką? Visi susitarė prašyti geimo, kuris žiauriai neįdomus ir kai aš žaidžiu, tada atskleidžiat, kad čia buvo visiškas skemas. Gerai, viskas. Kacinas absoliučiai buvo nereikalingas, bet vis tiek norėjau jį pasižiūrėti.
Nu ką, mama atvežė į mokyklą kažkokią. Normali mokykla gal? Ai, ne, Bulwark Academy. Bulwark Akademija. Tai čia, kaip suprantu, truputėlį protiškai atsilikusių vaikų mokykla. Kodėl tą debilą ištekėjai už jo? Jo, turim kažkokį patėvį, kurio nemėgstam dėdės. Na? Taip, aš Hopkinsų berniukas. Danguolė. Bulwark Academy. Skamba viliojančiai. Jokių misijų, kad skipinęs neskipinęs daug kur pažiūrėjant galima. Jo, jo, guok, aš niekur neskipinsiu. Nėra tokių planų skipinti kažko. Atsiprašau, gal netrukdykime tada, ką? Direktorius jau mūsų laukia. Oi, atsiprašau, supainėjau pusės truputėlį. Crabble Snitch? Crabble Snitch pavardėjus rimtai? Mr. Crabble Snitch. Sveikas, aš esu ponas Crabble Snitchas, mokyklos direktorius. Wow, gera pavardė, gera. Supis pirmą pasitaikiusi. Move Jimmy with controls, gerai, gerai. Blema, tikiuosi, nebus koks žiauriai tragiškas valdymas, nes man karibas čia gazina mane, kad sako labai šūdinas PC portas, kas nėra staigmena. Gerai, eik į direktoriaus kabinetą. Atrodo, nu, kas čia vyksta? Atrodo, paprasta užduotis. Kodėl mane pizdina jau? A jūs jo ką, gerai, shiftas daužosi, space'as šoka. Kokio šūdo mane jau kažkas persikėja, čia tokie nar... Žiūrėkit, dubasinas į kieme. Kas jau myra, narkomanai? Kas yra? Šūdė tu, blin! Ne ant to užsirovėj, degeneratas! Uik, tu savo, žiūrėkit, what the fuck? Atstok, debilė! Ne, ne, ramiai, hebra, normaliai darom, čia jau nesąmonė, čia kas čia vyksta? Čia jau negerai. Pala, einam greičiau pas direktorių, mane kaudo, kuris mygtukas sprintina, tėvai! Žiūrėkit, mane sudubasino, Edmundai, sveikutis, dėdė. Kas čia per šūdą, sakė atpizdint visus dabar vos atėjus. Skolčiai 50 gal bus geriau nei augyti tragediją ant PC, ne? Kas, nu, kol kas normaliai, tai mes net negalim pizdinti, dėdės, kol kas viskas normaliai. Atstokitgi, narkomanai, jūs, bliau, naujoką užsipuolė kieme. Realiai pro vartus atėjau, mane puola jau kažkokie bulintojai. O kaip čia sprintinti, dėdės? Ne, nusmelinukai, pasitraukit. Va, su altu, gerai, radau kaip sprintinti. Bet toks, blema, biški bičas mūsų beformis, sakyčiau. Toks miškiukas kažkoks, burbuliukas toks. Nu gerai, nieko, nueisim į džimą pasportuoti. Nu atstokit, kas jum yra? Pasitrauk, žvairi, kur mi mokyklą nori įeit. Džim, labas, dėdė, labas. Jok, yra, jokiam 4 mėnesiai. Edmundas Jurevičius, va, dėdė, visiškai. Nusipelnė visos pagarbos. So on different floor, tu lapier, es trikampis į viršų, trikampis į apačią, viskas. Kas čia? Čia net viduj pizdinasi, pasižiūrėkit. What the fuck? Čia tipo visada tai bus, kad visi pizdinasi. Ok, tai žodžiu, žemėlapis minime pasaiškus, lygiai tas pats, kas per gata irgi. Jeigu antrame aukšte, o tu pirmame, tai rodo vienaip ženkliukas, jeigu atvirkščiai, tai kitaip rodo. Žvarom pas direktorių. Atstok, tu žvairė, blin. Pristoja čia, davai direktoriu, pasakau, ką čia gero turi. Sveikas, Chevrolet fanai, sveikas. Taip, aš Hopkinsas, nu. Problema. Griežtas direktorius, žiūrėkit. Tu ai parodys, kur mūsų vieta. Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespect. Nieko labai baisaus, svarbu, nužudimų nėra. Visi pyznasi kaip realybė, gerai padaryta, sakyčiau. Bravo, nemanau, kad tai pyznasi. Hopkins, you're quite the nastiest boy. Oh my god. Nastiest little boy. Su dubasinta dyrika, nu h. Ramykitės, bičiuliai, kam ta agresija? It's what I do. Oh. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you. Tai tipo, jie mus sutaisys, ane? Making respectable members of our community here at the academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. Labai abejoju. Ar mes būsim su juo draugai? Sveikutis, Alku, sveikutis, dėdė. Miss Danvers, are you back yet? O, papa. Yes, headmaster. And I got your tea. You are good to me, Miss Danvers. Kažkokie tarp jų santykiai įdomus, labai sakyčiau. Direktoriaus ir šios moters. Aprodyk mokyklą, teta. Jo, jo, paruoškit mane. Aš nieko nežinau, nei kur kas kaip. Kur tos pavokos ar kas. Bet piktas su manim labai negražiai šneka. Švarę nosį turėsiu. Išvalys nosį, ane, dar su tokiu gestu. Nu gerai, supratau. Važiu mokyklukai, kurie smailą tūlikuose pučia daug gyvenimą pasieksit, maladiec esat. Jo, jo, sen. Visi geriausi, protingiausi bičai pasaulyje pradėjo nuo veipinimo tūlikuose. Jo, teisingai, ką jis galvoja, man kažką padarys? Pinzai labas.
Teisingai, jeigu kažkas nusipelno, gauna. Jeigu nenusipelno, aš nieko nedarau. Uniformos reikia. Gerai, tai parodysit, kur uniforma. Boys dorm, tai turime varyti į berniukų bendrabutį. Gerai, biški uniformos kitos reikia. Nes visi patsai vaikšto su uniforma. Aš vienintelis su kažkokia striukyte. Tai kiek atsimenu, dormai visi šitie galimai yra lauke, ne? Tai pabandykime surasti berniukų bendrabutį ir nueiti į lauką. Atidarykit duris, blin. Kur, čia... Nežinau, kas čia per įstaigą, aš kaip supratau, tai tipo atveda čia tuos, kurie jau yra labai blogo elgesio, labai prisidirbę, tai mūsų patsas tikrai yra prisidirbęs, bet aš nežinau, dėdės, aš negaliu čia net normaliai išeiti į lauką, mane iškart narkomanai gaudo, ką? A, ko čia ta kamera, aš taip toli, taip turi būti, dėdė, čia tikrai taip turi būti, kad čia daugiau matytum ir taip toliau. Taip sakant, biški pripratę esam prie artimesnių kamerų, bet geimas šitas yra berods 6 gal metų. Įmes čiūvą kokį šiukšliadėžę, pala, pala, dėdės. Kas čia vyksta? Aš į bendrabutį net negaliu ateit, nu debiloidai. Gaidė! Sutrauk, kad tu neraliuotas, blinkai, supizinsiu aš jį. Supizinsiu tą žartvą. Ateik čia, a? A? Spardom į kiaušus tiesiai. Hebra, nu tokių debilų aš nepakesiu, blin. Pažiūrėkit, durneliuką tiesiog subaladosiu. Ateik čia, davai. Viens ant vieno kirmelė. Ko jis nieko nedaro? Daužyk jis gi. Kad bukenoidas jis kažkoks nieko nedaro, žiūrėkit. Kiek man čia įspardyt reikės? Jis nieko nedaro ir aš negaliu jam trenkt. Kodėl negaliu jam trenkt? Pala, kas čia vyksta, dėdės, pasižiūrėkit. Kodėl jis nieko nedaro? Kodėl jis nieko nedaro? Ir aš negaliu daužyti. Ai, tai čia tutorialas. Ai. Čia tutorialas, man va taip reikia daryti, reikia mes, supratau, dėdė, supratau, va tokį, now fight the bully. Ai, tai dabar tik fightinsim bully. Čia net nebuvo fightinimas, čia buvo prikolas, tipo. Tik čia įsigimėlė, daužam, spardom, stogu, langu, į bully. Opa, dar truputėlį, opa, į kiaušiukus vieną kitą, paimam taip, pala, pagriebiam dabar, žiūrėkit, opa, žiūrėkit, va taip galiu damušt. Humiliate the bully, bring up the social, gerai, davai, šūdžiau. Ok, need to get closer in order to humiliate. Gerai. Žiūrėkit. Va tokį, blin, ką? Jo ten draugelė jo rėkauja, Juozai. Pažeminau. Pus, pjoviau į delną, įtryniau į veidą. Va čia tai pažeminimas, ką? Smagiausias vaikų pyzdinimo simuliatorius. Tai papyzdinsim daug vaikus? Gerai. Opa, čia rimtas bičas. Baik tu nafik, čia bulius, blin, laukinis. Gerai, gerai, atsiprašau, ponas. Atsiprašau. Janitorius koks prižiūrėtojas, ukvedys, ane? Kažkas sumatė šitą geimą nepasdama gieną, kamazai, taip, taip, esu vieną vedoską labai senais laikais padaręs. Geras, ok. Daužytis išmokom, viskas aiškiai, viskas labai puiku. Hey, tu naujas vaikinas. Oh my god, labai nedraugiškas kažkoks mūsų veikėjas, ką? Kaip pasakytų mano močiutė, keikės kaip sabožnikas. Aš, aidai, aš nesikeikiu visiškai. Viskas šeimai draugiška čia pas mus. Damagi IQ tas halkas. Brava, dar klausimas, žinok, kieno IQ didesnis. Ok, bičias siūlo mums būti draugu. Atrodo, bičias patikimas. Dar tas, brava, prakirstas antakis, jau matęs patirties. Aprodykit man, dėdės, visą šitą įstaigą, noriu pasižiūrėti, kas čia gero, kas čia blogo, kaip čia kuo naudotis, kur ką daryti. Tai pasiim gėrimą iš sodos mašinos, ok? Iš apar... Ne, nu, what the fuck, tėvai? Čia tipo normalu? Kokio velnio jie mane visur gaudo? Aš jį supizdins iš tą žartvą. Dar norinčių yra? Va taip, va, blin, idiotai prakeikti, duokit man atsigert. Ką tu čia komentuoji? Problema čia pareidžinsiu ant šito geimo. Neatsidaro čia niekas. Ėjau tą gėrimą greičiau. Žiūrėkit, kaip GTA, dėdės, lygiai tas pats. Va, atsigeriam, atstatom gyvybės. Dar daugiau reikėtų truputėlį, man nepilnos gyvybės. Atsiprašau, dar vieną. Kiek doleriukų? 5 dolerių mama įdėjo į kišeniuką. Gerai, viskas, pilnos gyvybės. Ok, tai gėrimai atstato gyvybės. Aišku, tvarkinga ir viskas. Toliau važiuojam, ką dar parodysi, drabužius, man uniformas reikia. Kiek žinau, šitame žaidime labai daug juokingų drabužių būna. Pasižiūrėkime, kokių turim. Outfitas, starting outfitas. Ne, dėdės, man kažkas cool uniform. Pižamos, taip. Čia pižamos? Čia casual rūbai, dėdės, maikutė ir kelnytės, žiūrėkit. Gerai, o galima su pižama vaikščioti game? Žiūrėkit. Ar negalim, ar būtinai reikia cool uniform. Pala, pabandom, pasižiūrim. Alt, left altas, bet neduoda. Store to custom outfit. O šitą, jeigu paspaudžiu, a, jo, reikia būtinai uniformas, būtinai reikia.
Lukai, ar šiandien pratesiu 13, Project 13, nežinau, matysim, pagal situaciją. Bravo, čia visi labai nori su manim susipažinti. Bus atvejų, kur pakipsi vietoje dėl FPS kiekio, aš anksto sakau, kad labai daug atvejų tokių gali sutvarkyti altabinant iš žaidimo ar atgal. Ok, jeigu ok, ačiū už info, pasižiūrėsim. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent. Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal. Hey man, what's your problem? Well, ADD primarily, but also life, my parents, the school, western civilization. Jo, nereikia čia vaidint kažko. Kaip penktokas, koks aprink, kuo juokingiau. Nu, Karybai, taip. Ką tik pats sakei, kad mano IQ kaip to bičio, gorilos tos. Tai ko tu tikiesi iš manęs? Girliest boy in school. Girliest boy in the school, ane? Imaginary friends to go annoy? Why don't you leave me alone, Gary? Look at you. Leave me alone, Gary. I'm really self-important. Truputėlį, žiūrėkit, priešinasi jaunuolis. Nepasiduoda šaunuolis. I'm just being nice to the new kid as he passes through Bulworth on his inevitable journey to prison. Kelionė į kalėjimą. Damagis nėra protingesnis už penktoką, faktas, dėdė, faktas. Penktoko kursą aš tikrai neatsiminčiau, daug ko tikrai ten nemokėčiau. Tai čia faktas, penktokas yra protingesnis už mane. Gerai, viskas aišku, save stotelė kažkokie yra, saugom tą save, kokį pasidarom, dėl viso pikto, kad po to nebūtų bajerių. Senas žaidimas, žinot, kaip būna, ar ten krešas, hujašas, koks pareis, prarasim progresą, verksim, nervinsimės, daužysim stalą ir taip toliau. Toliau, žiūrėkit, ką dar čia turime? Available tasks, enter čia yra ar tabas, pala tabas, ane? Available tasks, this is your school, kas šita per taskas? Tai žaidimo perėjom 0,81%, super, tiesiog nuostabu. Statusai, žiūrėkit, va, aha, report cardas, tai va, kokių pamokų turėsime. Chemija, pizda man, menas, gal ir neblogai, parduotuvė, kad ir ką tai reiškia, biology, geography, math, music, ok. Tai turėsim bedų garantuotai su kokia matematika ir galimai geografija, žiūrint, kas ten per geografiją. Gerai, taip, ir keliaujam viskas, einam, pasidarysim savo užduotėlę, ramygidės, niekas nelyskit prie manęs, blin. Galiu šitoj mokykloj normaliai ateiti ir tiesiog pasivaikščiot, bulletin boardas kažkoks. I'm bored and know you're always posted up here, supratau, kars nuo karto užsuksim, pasižiūrėsim, dėlis. Aš penktokas ir už tebe geresnis. Saunuolis, azolėlis, saunuolis, jie tau, būtum šalia galvytę paglosičiau azolėlį, koks tu šaunus berniukas, nu labai šaunuolis tikrai. Gerai, nu ką, atėjom į lauką, turim užduotėlę kažkokią, this is your school, tai tiesiog misijos pavadinimas, einam pasižiūrėsim. Aš net nežinau, kokios šitame žaidime misijos, kažką atsimenu iš senų laikų, kad reikės mėtyti akmenis į autobusiuką, kas tokiam žaidimui, kuris vadinasi Bulai, sakyčiau, yra labai, labai įprasta ir tikėtina, tikrai nenustebau, sužinojęs, kad tokia bus misija. Tai žodžiu, dėdė, spėjau jai ir kirpyklą, tai galėsi atauginti plaukus. Geras bitūgas, dėdės. Nu, davai, kas čia man sakė, tą prodysit kažką. Girdėjau, kažkas sakė, show me the prison, Garis. Koks čia Garis? Kur tas Garis nuėjo? Atsargiai penktokai nesupranta sarkazmo. Nieko. Nu, kas yra? Kokio šūdo mane stumdo? Senit, jie mane provokuoja. Kas čia, blin, grafičių paišo? Kokie čia vandalai? What the fuck? Gerai, Gari. Atstok į dėdės. Kur Garis? Tas raudonas žemėlapyje Garis ar kas čia per velnis? Zdarova, Harimai, zdarova. Aš šiame paržiūriu, raudonas yra Garis dėdės ar kur Garis? Ar iksiukas yra Garis? Pala, pasižiūrim, kas tas raudonas, čia blogiukas tipo raudonas reiškia. Čia direktorius kažkoks, prižiūrėtojas ar kas toks, nesvarbu. Tai kol kas žiūrėkit, viskas normaliai, kas liečia optimizacijos, viskas normaliai. Aišku, pasenęs geimas faktas, nieko šešio daug nesitikiu, kas liečia technologinės pusės, bet va kur. Ok, Ruselio lokeris, didelė bežionė. Nieko į mane padarė, stumtelėjo tik tai ir viskas, pakuteno. If anyone becomes aggressive towards you, you can try to apologize to them. Jokiais būdais, tėvai. Aš galiu nebent pažemint, bet nu tipo. Nes kitaip jis mus sulaužė. Atsiprašau. Atsiprašau, prašau, Russellai. Labai atsiprašau, būt didelis bežioniuk. Gerai, žiūrėk, pinigus galiu duoti. Galiu sumokėti jam. Vardojant aškai mokyklai yra apsauginiai, supratau. Ok, važiuojam. Prašau, im pinigėlių, kiek čia jam duosim. Kadangi vis tiek smelinukas ir... Ei! Ei! Taigi atsiprašiau, neatsirink tavo makaušvelio. Pizė, jis šneka ir rėkia, dėdės. Šitas geimas gal rėkia 4 metų žaidimas. Čia gal 2006 metų žaidimas. Tai truputį vėlyvesnis. Break into Russell's locker. Nu, davai. Tuoj, palaukit. Piklokinam.
Slowly rotate pelytę in the direction of the arrow to open the locker. Gerai, sukam, lėtai, tėvai, dar lėčiau. Ok, į kairę sukam, jeigu reiktų va taip atrakinėt skubant, jau turėčiau bėdų, galiu pasakyt. O gal čia greičiau galima? Žiūrėkit, gal greičiau galima? Kam aš taip lėtai čia sukinėju? Opa, ir viskas atrakinau, nereikia taip lėtai. Sveikas, Trimeksai, sveikas. Šitas būtent 8 metų originalus 6, ai, ok. Tai Bully Scholarship Edition nėra originalus, o tai kuo skiriasi nuo originalo, dėdės, ką? O, Tora Bully žaidime radai? O, blema, gerai, iškirsiu aš tą Torą. Kas tau yra, čia mano lokeris? Žiūrėkit, jau nusivijo. Gerai, kad ne mane, nes šiaip tai aš įsilaužiau. Žiūrėkit, kas tam bičiui matėt, kai reik ratosi visas, dėdės? Kvieskit greitąją bičių epilepsijos priepolis. Bet tai hebra, ant tiek čia netvarka šitoj mokykloj čia. Kiekvienam žingsnį kažkas vyksta negero. Slepiamės šiukšliadėžiai. Viskas. Manęs nėra šiukšliadėžiai. Manęs ieško jo, bet jaučiu pamatyt galėjo ar ne. Ne, nepamatė, gerai. Lipam lauk. Ok, kai trouble metras sumažėja, galime toliau eksplorinti ir daryti ką norime. Sveikutis, dėdė. Jop, tu yra čia chaosas kažkoks. Kontento dadėjo be įvairių pečių. Ai, tai gerai, super. Kuo daugiau kontento, tuo mums smagiau. Gerai, žaidimuko vaibas geras, man patinka. Visiškas čilas, labai smagu kol kas. Tai kur vi tas Russellas? Pažiūrėkit, kokiu tempu jis bėga, ne Russellas, Garis. Ir dar Gario gyvybės yra, lyg aš jį turėčiau saugot, bičiuliai. Visiškas skemas. O, jaunicija. Pasitaisykim truputėlį. Pakalbėkim su jaunicija, verkia mergina. So trusting with people is good way to find out what kažkas. Hold press, ok, palauk. Zdaro, mažytė. Kas vyksta? Jį paėmė mano šokoladą, prašau sugrįžin. Šokoladą paėmė, gerai, kuris čia paėmė tą šokoladą? Tuoj, atkirsiu tą šokoladą ir atkirsiu tą patį bičą, kuris šokoladą paėmė. Tikiuosi, nesuvalgytas dar tas šokoladas, dėdės, ką? Daugiau bulinimo. Nu, blema, jeigu žaidimo pavadinimas Bully, aš labai norėčiau patobuliname kokiam remasterį ar kur, dar daugiau bulinimo. Nes čia kol kas bulinimo pakankamai. Nu, gaidi. Dabar taip. Pasisveikinam visų pirma, pabandom gražiai, nebūkim visišką padugnė mokyklos siaubūnas. Zdarovę. Jeigu sumokėsiu, dėl kažkokios jaunicijos nesugebėjimo tvardytis dėl šokolado valgymo, aš turiu mokėt jokiais būdais. Idiotė tu, blin. Atiduodi šokoladą, žvairį. Viską. Taip, o galais, dar pabazarinti ir supizdinsiu, lygioj vietoj. Kaip jis pamatė? Hebra, mes tulikė buvom. Ai, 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 ne, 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 dėdės, į kiaušus, bėgam. Pizė, tu nejuokau. Jaunuoli, baikite. Kaip mus pamatė tulikė, vieną stumtelėjimą padariau. Užpuolė tulikė ir vejasi kaip intensyviai. Jūs matėt, kaip intensyviai vejasi? I failed. Pistu jam į galvą. Bleva, pisau į galvą, dėdės. Vieną profilaktinį stumtelėjimą padariau. Eik, tu juokauji. Tu juokauji vėl lok. Ką? Vėl atsiprašinėti reikės. Visa misija iš naujo. Gerai, atsiprašau, tėvai. Oh my god, gerai, nežinau, kad tokia bus stipri kaina. Atsiprašau, jaunuolį, taip. Im pinigus, sumokam, viską padarom, visio gražiai, tvarkingai. Turėkimo menyje reikia dairytis minimepę ar nevaikšto kažkur netoli apsauginis. Gerai patrinktą pakaušį galvą, viršų galvį, nesvarbu. Čia pointai tragedija? Ok. Turėsim omeny. Neįsipisinėsim per daug ir nerizikuosim, kai žinosim, kad tokie checkpointai. Gerai, taip. Dabar pavokim vėl tą patį. Nu, ta prasme, pasipraktikuosim savo lokinimo skilsus, kas nėra blogai. Ok, kairė. Bet tipo rašo slowly, bet žiūrėkit, maksimaliu greičiu varau ir atrakinu labai greitai. Čia nereikia slowly. Jo, jeigu neįvykdai viskas iš naujo, turėsiu, mane šito nežinojau, dėdės. Gerai, taip, trouble meteris ir plus nesiskipina. Labai daug aš tam game nesiskipina. Pavyzdžiui, tas pradinis dialogas, kai ateina ta kažkokia pavaduotoja ar kas, tu kiekvieną kartą jį turi žiūrėti, tą pokalbį klausyti, nesiskipina. Įsivaizduojat? Aš išėjau, nes aš bėgau, Dentonai, aš bėgau. Mane gaudė kažkoks tai ūkvedys ar kas ten apsauginis.
Gerai, greitai, šokam, šokam, tėvai, šokam. Į vidų, kol nepamatė. Viskas, pasislepiam ir jaunicijai atiduosim šokoladą ir viskas bus gerai. Dabar mes viską tvarkingai padarysim. Čia viskas, manęs nebeieško. Čia geresnė, žinokit, praktika bus du kartus tą patį padaryti yra geresnė praktika negu vieną kartą. Psychotic gimp. Psichotinių psichopatų gimpų mane išvadino, įsivaizduojat. Bet nežinau iš tikrųjų, kas yra gimpas. Tik atsimenu iš Gatas San Andrėjuso gimpo kostiumą. O tas kostiumas, taip sakant, labai labai šeimai nedraugiškas, galėčiau pasakyti. Gerai, Junicija, nesipari. Ar tikrai, o gal skipinasi? Ne, bet čia net ne kacinas, čia nėra labai ką skipinti, ką? Koks Rockstar Game'as senas? Jo, milai, taip, taip. Rockstar'u beje, Rockstar Games Game'as. Jūs girdit? Čia normalu yra, kad jie tą patį per tą patį kartuoja? Oh my god, oh my god, oh my god! Junicija, kas nutiko? Šokoladas, ane? They took my chocolate! Neatsimeni gimpų iš Pulp Fiction? Bre, vieną kartą Pulp Fiction mačiau, žinok, ant tiek neatsimenu to filmo, kad man reiktų antrą kartą peržiūrėti, kad kažką žinočiau. Čia galiu bėgioti, ar mane supizdins koks nors apsauginis ir reikės vėl misiją iš naujo daryti. Su jo, dabar viską darom gražiai. Galbūt netgi ir pamokėsiu dabar. Pamokėsiu tam bičiui, kad tik tai viskas būtų sklandu. Bet ne, gal ir nemokėsiu, nes bičias per daug naglas, taip sakant. Gerai, šuda galvė. Ateini čia, iš karto, pizdam tą žartvą. Spjaunam. Spjaunam į delną ir trinam į veidą. Return chocolate junys, viskas, nieko nedariau. Nieko nemušiau papildomai, įdėjau tiek pastangų, kiek reikėjo. Kas čia? Ant banano žievės pargriuvau, kas čia vyksta? Seni Rockstar Games yra legenda. O taip, domai, tikrai taip. Norėčiau tokio game'o dabartiniais laikais modernaus su moderniu gameplay'u ir taip toliau. Kas man ten už nugaros bėgioja mėlį? Ai, draugelis mano. Gerai, Junicija. Kaip atsidėkosiu už šokolado gražinimą, prašau, meilė. Wow. Okei, okay. Pirmoji diena mokykloje, bičiuliai. Turime Kazanovą. Wessixai sveikas. Turime visišką Kazanovą be konkurencijos. Pirmoji, net ne diena, o pirmoji valanda mokykloje. Wow, gerai. Check out the cafeteria. Varom į valgyklą, dėdės. Nu, bliava, hebrytė, nusimato, kad čia bus linksma šitoj mokykloj. Jeigu ir toliau tokį pagreitį įgavę varysim, tai oh my god, net nenoriu sužinot, kas bus toliau. Nu, žiūrim. Ar skaniai gamina šitos vyrėjos? Zoologijos sodas. Nerdai, stereotipiniai nerdai. Taip, outcastai. O, jų teritorija biblioteka. Ha, Kingai, ačiū. Ačiū, dėdulė. Tu jau? Paklausom, kas čia kas ir paskaitysim, dėdė, labai ilgas komentaras. Dėkui tau už donėtuką. Toliau. Riebaliniai. Jie mano, kad jie kieti. Rieba... Vidurinis laurizas! Vidurinis visiškas laurizas iš veido, hebra! Oh my god, kas čia per velnis? Identiškas bičias. Ok, čia džokai šitie tipo taip vadinami. Steroidinės bežionės. Nu, ble, nemaži dėdės, nemaži. Nežinau, ar su jais susitvarkytumėm. Sveikas jo gailas, sveikas. Atėjom čia mokytis, o ne gufinti. Laurizas su plaukais, taip. Taip, Kingai, aš tradicinį savo, by the way, mano apskaityje aplinkui buvo tokia mokykla, kur visi laukiniai mokydavosi ir ten grinai viskas kaip per šitą game atrodavo greičiausiai. Pas mane irgi būdavo tokia taip vadinama jaunimkė, taip vadinama jaunimo mokykla, kur visus blogiečius, nusikaltelius, būsimus kalėjimo kėdžių, lovų, gulėtojus, tipo, irgi ten vesdavo. Tai žodžiu jo, irgi aš įsivaizduoju, kas ten darėsi. Taip, pamoka kada prasideda? Dabar po 9:10? Po 9:10? Kur čia keliausime? Puoj, palaukit, ne tas aukštas! Ne tas aukštas, varom į apačią, dėdės! Varom į apačią skambutis, tuoj nuskambės, pavėluosiu į pamoką ir pizdauskas bus, dėdės. Pasižiūrėjau, kad čia turim, kas čia gero. Chemija! Nu, davai, varom į chemijos pamoką. Pirmoji chemijos pamoka. Jo, what are you doing in it? Ai, jogi, pamoka, pamiršau. Gerai, ką čia darysim? When an action icon appears, perform the corresponding... Ačiū dievui, tik reikės spaudinėti mygtukus, easy. O prie ko čia chemija, dėdės? Gat ir matematika tokia būt, kur tiesiog reikia mygtukus spaudinėti. Gerai, bet čia bliavo, čia nėra taip super lengva, dėdės. Gerai, taip. Aha, monolitinį sucharidą įdedam čia, aha. Taip, opa, opa, gražiai tvarkingai sumiksa. Viskas? Viskas? Oh my god. Firecrackers? What the fuck firecracker? Jį pasigaminau.
Nemanau, kad čia labai gera idėja. Per chemijos pamokas tokius dalykus gamintis. Nežinau, ar tas mokytojas labai čia labai sutiktų su tokiu mūsų gaminiu, bet nežinau, dėdės. Nu gerai. Jeigu nieko nesakė mokytojas, gal viskas yra gerai. Važiuojam toliau. Važiuojam toliau, pasižiūrėsim, kokių dar pamokų po to turėsime. Galiu išeiti, negausiu kokio nors checkpointo naujo. Tikėkimės, ne. Šitas žaidimas yra žiauriai juokingas. Jo. Įsivaizduokit, 24 metais tokį žaidimą išleisto. Eina sau. Pareitų visokie protestai, paduotų į teismą rokstarus ir taip toliau. Taip, šitas žaidimas, kai išėjo, dar buvo geri laikai, kur turėjai visišką kūrybinę laisvę išsipisinėti, pizdavotis, prikolint. Taip sakant, visiškai laisvai išreikšti savo humoro jausmą. Ir žiūrim, The Setup, dar viena misija. Jo, jo, jis ir patoginau, dėdė direktoriau. Bandau kažkaip čia sutapti su jaunimu. Yra Džimas, man atrodo yra, netgi Džimo bus pamokos kažkokios, kūno kultūra. Dėl šito tiesa dėdės vien manijakai čia. Mokyklos dvasia vien kažkokie manijakai, ne? Ne kokie dvasia dėdės. Gerai, aš elgsiuosi gerai. Direktorius labai blogą požiūrį į mus turi. Wow, tėvai, ramiau. Mane net per kaciną pizdina, jūs juokaujat, ką? Mane per prakeiktą kaciną daužo bet kas. Okei, žiūrėkit, turime pagaut narkomaną. Close rail, gerai, išmoksime pabėgioti, pasprintinti, per kliūtis pabėgioti, tas yra labai sveikintina. Ir eina timeris, už mano facecamo yra laikrodukas. Tai ką tu getting away, tai čia mano maksimalus greitis, dėdės. Aš realiai maksimaliu greičiu varau. Daugiau nebegaliu, nebent čia kažkaip kitaip dar įmanoma greičiau bėgti. O tu kur jis dingo? Tikiuosi per čia peršoko, tėvai. Ne! Ką aš žinau, kur jis nubėgo? Jaučiu ten į dešinę. Oh my god. Davis got away. Man atrodo truputėlį ne ten nubėgau. Na nieko tokio. Ar dabar mus iš karto paleis misiją iš naujo, ar man reikės grįžti atgal? Žiūrėt, sušiktą susmirdusi kaciną. Žemėlapį rodo, aš nepasižiūrėjau, dėdės. Kai jau rodė, man žemėlapį jau buvo per vėlu. Kai aš pamačiau žemėlapį, kad rodo. Gerai, čia. Tik apšilimas, bičiuli. Tik visiškas mažas, nekaltas tyras apšilimas. Mes apšylam kaulus, apsižiūrim kaip kas, žinot, priprantam prie teritorijos. Tai dabar realiai pro kitą galą turiu vėl išeiti, kad aktyvuotųsi misiją. Ir jeigu neduok dieviškas kacinas... Ai, net nėra kad... Ai, yra, pala. Jeigu neduok dieviškas kacinas nesiskipins, aš reidžinsiu. Skip da kacin. Ačiū dievu. Su altu skipino kaciną, jūs įsivaizduojat? Okei, okay. Repeatedly tap, jeigu nori, dar greičiau rimtai. Pala, pasižiūrim. Ai, va, girašė. Tap repeatedly to sprint. Gerai, varom. Jo, man net rašė, kad jis iksiukas žemėlapį. Taip, aš truputėlį praleidau. Praleidau, dėdės. Išsiblaškelis 3000 kaip visada. Bėgam. Viskas bus gerai, nesiparinam. Tuo mes jį pagausim. Pizė, aš sugebėjau abi pirmas misijas sufeilin. Nu, dėdė, kas yra? Kaip man mes dabar? Opa. Žiūrėkit, galiu įmesti šiukšliadėžę. Pala, tėvai. Ateik, tuoj, įmesiu šiukšliadėžę pabandysiu. Kaip jį įmesti šiukšliadėžę? Drag him. Oh, damn! Žiūrėkit, užstrigdinau šiukšliadėžę, ką? Kaip aš jūs sugalvojai su alt išmėgint skipint? Kai rago su viskuo išmėginau, žinai, ir suveikė altas. Plus altas čia gan naudingas mygtukas šitame žaidime, gan dažnai naudojamas, kiek pastebėjau. Žvairybli, nu dabar laikykis. Pala, čia mes pasigaminom... Aik tu nafik, taip vadinama mini sprogmenį. Pasitrauk kiaušinį, bliauk, bet kirsiu aš jį. Iš keliukų, iš kumštukų, į keliuką, į kepenis, į kiaušus, visur, kur tik įmanom. Opa. Aš pakūriau. Aik tu savo, bliamba dėdės, kol supratau, kuriuo mygtuku reikia mesti, nejuokaukit atsargiai. Bet žiūrėkit, ten dešiniai mini mapė yra ir šauktukas, juostelė šauktuko, kuri kyla, tai atsargiai neprisidirbkim irgi. Nu, žiūrėt, tėvai. Opa! Bliaučiai šiaip tai labai nelegalu, ką mes ką tik padarėm. Čia galim netgi prisidirbti su teisėsauga reikalų apturėti. Taip, va, tai darom. Nu, aik tu, na! Nepataikiu, dėdės. Nu, narkomanai, dabar pamatysit, iš ko vėžiai, kur vėžiai žemoja tai yra. Taip, davai, dirbam, pačiom, pametam, nafį, kolegą sudaužom, opa, čia gibliama. Pala, mes galim plytą mesti garantuotai, pabandom, kaip mes plytą, tėvai, gerai, vėliau išsiaiškinsim, dabar nemetam. Pažeminam, galim pažemint, dėdės, pala, ne, tik stumdytis galim.
arba kažką žodinio pasakyti, jau čia ir yra tas pažeminimas. Žiūrėkit, va. Davisas, bossas. Pick up a weapon, R. Ok, R, gerai. Lock, throw the weapon. Gerai, opa. Žiūrėkit, plytom bičią sumėti su normalu. Ar čia yra normalu? Nemanau. Čia yra labai nenormalu ir nelegalu. Wow, šikšliadėžės dangtį. Plytą paėmam. Čia galim užmušti ir labai stipriai sužalot patsą, žiūrėkit. Čia jis galimai gali mirt. Tardžiai, sveikas dėdė, sveikutis. Kaip sakė su Jim video? Hebra, kaip ir sakiau, kitą savaitę galimai bus. Tai neklausinėkit to paties per tą patį. Hebra, atsakiau vieną kartą, net ne vieną kartą atsakiau, jūs vis tiek klausinėjat. Viskas, kas reikia padaryti, dabar matysim, dėdės. Matysim, kaip ten kas. Baigiamieji darbai, taip sakant, tai turėtų užtrukti iki kitos savaitės. Altskivina filmukus, nes Rockstar tais laikais būdavo keistuoliai ir PC versijose kontrolsai emuliuoja PS2 kontrolerį. Jo, matosi, akivaizdžiai galėtumėt net nepasakyti, kad čia yra portas iš konsolės. Aš iškart suprasčiau, nes valdymas yra visiškai kontrolerio valdymas, tik tai perdėtas ant klaviatūros. Tai jo, visiškai jaučiasi 100%. Šitą game optimaliausia būtų žaisti su kontroleriu iš tikrųjų. Gerai, viskas, padarėm, ką reikia. Čia manęs ieško, aš prisidirbau kažką? Kodėl yra šitas laukas apsauginių, kurį... Jo, manęs ieško tėvai. Ne tik apsauginiai, bet ir bulintojai. Padėkit apsaugos darbuotojai, darykit kažką. Pamenu, kad tu buvai The Walking Dead mušos moterį, bet vis tiek ją reikėjo šaut, nes ją įkando. Jo, buvo toks atvejis, buvo dėdė. Atsargiai jūs tom ragatkiam, narkomanai jūs. Nu gaini. Bet neprisidirbkim, dėdės, nenoriu, kad po to man vėl koks tojus stumbliamo kacinas pareitų. Va taip, erelis atsirado. Žiūrėk, čia iš jo ragatkį atkirtau, ar čia aš jau ją turėjau? Man atrodo, atkirtau. O gal pirmai atkirtau? Pala, kokią pamoką, dėdės, žiūrėkit, mum į dormitorį reikia eiti. Į boys dormą, turime ten misiją, kokią dar pamoką, bičiuli, nejuokaukite. Ar mes rimtai į pamoką reikia bėgti? O kodėl man čia? Aš taip pat timeris tam ir eina, kad į pamoką. Ai, varpelis žemėlapį yra. Dėl to manęs čia ir ieško, nes tipo aš nepamokoja, ne? Eik tu nafik, čia dėdės pasižiūrėkit, apsauginis mane iškirs. Gerai, skubam. O kokio velnio taip dažnai pamokos, jūs nejuokaukite? Mūsų laikais taip nebūdavo, man atrodo. Galvojate, aš girdėjau tą skambutį per savo paistalus? Ar aš praleidau pamoką, nes nebėra skambučio? Pala, pasižiūrim. Labą dieną, vyrukai. Keliaujame į pamokėlę. Pasižiūrėsim, kas ten gero. Taip, principal. Pavėlavau į pamoką, dėl to eisiu pas direktorių. Žiūrėkit, ragatkė. Rubber bandas. Ne ragatkė, o tiesiog gumelė kažkokia. Pala, dėdės. Ar aš pavėlavau, praleidau pamoką? O kas būna, jeigu praleidi pamoką? Atsiprašau. Turėsiu omeny, kad čia reikia eiti į pamokas. Gerai, nu tai jeigu praleidau, tai praleidau, nu ką padarysiu. Viskas baigta, keliavame į lauką atgal. Apmaudu. O kas būna, kai praleidi, tipo po to jinai pasikartoja vis tiek, ne? Nieko nebūna? Tik ką man eiti į pamokas? Vis tiek turi būti kažkokia nuobauda. Tu negali neiti į pamokas ir jokios nuobaudos. Nesąmonė, taip nesidaro, dėdės. Kažkas turi būti. N raidę parašys. Oi, ne. Tik ne N raidė, bičiuliai. Ką aš dabar darysiu? Per 12 metų turėjai atsiminti, kaip pamokos vyksta. Bliava, senė, aš jau pamiršau kaip tik. Aš žinai, jau belekiek laiko praėjo nuo paskutinės mano pamokos mokykloje. Aš jau primiršau, kaip tos pamokos vyksta. Keep an eye out for glowing bulletin boards, you can find some useful information. Gerai, tuai, nebandai pizdin! Nenukūrmit, idiotai, kokio šūdo! Jie taip atakuoja mane. The principal's office is located on the second floor. Ačiū. Wow, naudinga informacija, dėdės. Ne, nu tu, bliava, dalbajobas, visiškas. Nu tikrai, nu kas tokiais daryt? Bliava, hevra, nu patys prašosi. Bukenoidas. Pats prašosi, aš nieko niekam nedarau. Paprastas nekaltas naujokas. Slingshot, važiuojam su slingshotu pasimokysim kaip kas. Vienok tai klasėj, kad kokius 2 mėnesius neėjau į šulę ir nieko nebuvo, gavau svarstymą ir pizdino mamos. Bra, 2 mėnesius neėjau į šulę, čia jau rimta, dėdė. Čia jau labai rimta. Tau jau 31, kaip negali prisiminti. Tai būtent, ažolai. Man 31, aš jau pamiršau, kada aš toj mokykloj buvau. Kelintais metais net neatsimenu. Gerai, žiūrim toliau. Skelsk arba plauk, mano draugužė. Ir tiesos šituose žodžiuose, aha. Ai, tos pamokos kartosis, kol pereisi. Supratau, tai labai gerai. Reiškia, nieko nepraradom. You know what, Petey, you were right. Jimmy is pretty dumb. What'd you say about me? Whoa, nothing, no. All I said was manipuliatoris tas garis, blin. So many schools, that's all.
Relax, James. All he said was that you must be dumb. Palaukit, palaukit, mes įrodysim, kad šitas bitčas protingas. Palaukit matematikos pamokos. No, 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 no. Gary's taking everything out of context, man. Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey. Don't you lie. Bet geras įgarsinamas šito garo. No, no, I'm not lying. We kicked them in the balls. Oh, damn, boy. Damn. Čia jau peštukas, bičiuliai. Jo, jo, turiu naują slingshotą, dėdę. Padirbėsim su juo. Viską, bičia, žino. Gavom kažkokią ragatkę slaptai. Jis jau žino, kad mes ją turim, ką? Ir kai kurios pamokos ganėtinai retos, matematika ir geografija ypač retos, ane? Okei, okay, tai ku... ačiū Dievui, ačiū Dievui. Nes jos sudėtingiausios jaučiu dėl to gal. Nes, pavyzdžiui, šita buvo dabar chemijos pamoka, tai ten visiška nesąmonė. Keletą kartų turėjome paspausti atsirandančius ekrane mygtukus ir viskas, pamoka buvo baigta. Ir gavome dar dinamito kažkokio blemba. Nu tai hebra, kas čia per pamokos? Mes norim iššūkio kažkokio. O ne įsipisinėti blemą su mygtukų spaudinėjimu. Man duokit loginių užduočių kokių. Kažką pamastyt, pagalvot, gėdos prisidaryt. Aš noriu gėdos prisidaryt. Aš sakau, po Poppy Playtime labai noriu kažką, kur reikia mąstyt. Ir pasigaidint galiu kur. Kad būtų įtampa. Akselis Darovas. Okei, okay, taip, išdaužysim stiklus. Kodėl? Kodėl mes tai darom, bičiuliai? Kuo užkliuvo mums šitas autobusiukas vargšas nekaltas? Gerai, išdaužiau. Varom į futbolo lauką. Gal ir futboliuką suplieksim, ką? Irgi būtų neblogai. Bet ne, bičiuliai, čia mes tokių dalykų jaučiu nedarom. Mes labiau nebent supizinsim futbolo lauką visą. Gerai, šokam, perlipt galim, ne? Kaip čia perlipt man, tėvai? Alio? Ar čia, ar ne čia futbolo lauko įėjimas? Pala, gal pro kairę? Iksiukas yra geltonas iksiukas pažymėtas minimapė. Gal dažniau pasižiūrim į minimapą, dėdės? Sveikas, nekstai. Ei! Kas čia jau galvoju, užsitipo padaryta skriptinta, kad negalėtum išeiti. Okei, okay, autoshopas. Pro autoshopą ar kažkur nueisime? Gal ir gera linkmeinu. Aš nežinau dar to. Bet galimai čia yra praėjimas į futbolo lauką. Ar čia greiseriai, man atrodo, šitie riebaliniai. Sakė prie jų... Ai, ne, nesakė prie jų nesirauti. Jie sakė, tipo, bando atrodyti kieti. Va taip, atsimenu tuos žodžius, kurie apibūdino jį, į tą grupę visą. Toliau, gerai, kur... Va, Athletics, futbolo laukas. Bliavo, sunku čia nubėgti iki jo. Aš taip po Poppy Playtime norėčiau akis išsipjauti, nežinau kaip jūs. Oi, ne, dėdė. Poppy Playtime mus belia kaip užgrūdino. Žiūrėkit, aš jeigu bėgioju, va, random bėgioju, man ateina random kažkoks bičias ir mane gaudyt pradeda. Tiesiog pradeda random visiškai gaudyt. Va, ir pizdint. Kokio šūdo, narkomanai. Čia visiški narkomanai. Climb the tree and wait for a football practice. Žiūrėkit, kažką pridirbsim. Kažką pridirbsim futbolo varžybose. Nu, davai. Ne tai, kad varžybose, o treniruotėje. Va tokius judesiukus sugebam atlikti, jūs pasižiūrėkit. Taip, sit on a branch, davai, lipam ant šakos ir stebim. Nu, dėdės, aš pasiruošęs. A, tabas? Ne, rodiklė į viršų? Kas per? Ir dabar man juos šaudyt reikia, ne? Gerai, tėvai. Opa, vienam. Opa, antram. Kas dar į galvą norit, ką? Opa. Opa-pa. Hola! Manjano, senjorita! Brema, šito nepasiekiu, dėdės. Šito nepasiekiu, kaip man išeiti iš čia dabar? O, pavyko. Brema, keistas, keistas, eimas labai keistas. Žiauriai, žiauriai keistas. Taip, toliau. Viskas? Yes! Nerdų pagarba. Bet tai, bičiuliai, Garis tipo nerdams priklauso. Jo apranga kaip nerdų, bet jis visiškai nepanašus į nerdą. Atrodo, kaip infiltravęsis kažkoks šnipas tiesiog nerdų bendruomenėje. Visiškai nepanašu. Gerai, toliau kaip nulip dabar. Šokam žemyn ir pasižiūrim, ar pala, ar mes su rodikliai, va, su rodikliai į dešinę, galime pažiūrėti, kokias užduotis turime. A pamokos nėra? Blema, naktis čia, dėdės, kokie dar pamoka, jūs nejuokaukite. Baikite, man įdomu. Oh my god, man įdomu, ar taip Amerikoje ir vykdavo, ką jie čia vaizduoja? Ne, Nilo Nesteri, ne. Kas filmuose yra vaizduojama Amerikos mokyklose? Visokie galvų kišimai į klozetus, į šiukšliadėžės, į spinteles mėtymai, nu nieko panašaus nevyksta. Tai būna faktas, bet esu kažkur girdėjęs, kad patys amerikiečiai sakė, kad ten yra visiškai for fun dėl pramogos padaryta. Ir tada atsiranda tas stereotipas, kad amerikietiškos mokyklos būtent tokios ir yra, kur va tokie dalykai vyksta. Tai čia irgi, žinot, čia yra pramoga entertainmentas, tai faktas, kad tokių dalykų taip ir tokiu mastu kaip čia tikrai nevyksta.
Okay, o mums reikia eiti pamiegoti, nes jau naktis. Aš nemanau, kad mes naktį čia taip laisvai galime vaikščioti, galimai apsaugos darbuotojai bandys mums subinę ištarkuoti. Naujanuose irgi Šiauliuose vyksta. Kartais gal vyksta, bet nėra taip, kad tu ateini va kaip šitame žaidime pro įėjimą ir tave iškart pizint kažkas pradeda. Nesąmonė, dėdės. 24 metais, jeigu tokie dalykai vyksta, kas ten per mokykla, jūs man pasakykit, kosmosas visiškas. Gerai, bičiuliai, o kol einam miegoti, žiūrovai, kas žiūrite šitą transliaciją, ar jau paspaudėte like mygtuką? Jeigu nepaspaudėte, padarykite, tai būtų iš manęs didelis ačiū jums. Eikit nafik, blin! Sako, you're dead new kid, ką aš tau padariau? Einam miegoti, tėvai, aš pavargęs. Siaubas. Tai čia sakė, kad blogiausia juose į mokyklą. Taip, nu čia, šitame žaidime, šiaip jo, va, jeigu kalbant apie tokias mokyklas, kur suveda visus bulintojus, blogiukus, ten nusikaltelius ir taip toliau, nu tada tikiu, kad tokie dalykai vyksta. Jo, visiškai pilnai tikiu. Nerdų pagarbau už tai, kad sportininkus aplochinai. Ai, bet tai Garis irgi nerdas, nes šiaip čia Gario užduotis buvo. Garis man davė šitą užduotį. Tai jis irgi, kaip suprantu, nerdams priklauso. Bet jis nėra nerdas, nu ta prasme, iš... Ai, jie tik pastumdo ir atsiknisa? O, tai man nereikia. Man nereikia agresyviai jiems atsakinėti visada. Jie tiesiog atstoja. Išsiseivink, jeigu užkrešintų teisingai, geras patarimas dėdis. Lietuvoje vyksta, nes dundukai prisižiūri Hollywoodo filmų, nes suvokia, kad realybėje taip niekas nedaro. Kad jie mano, kad jie turi taip daryti. Nu tai gerai pasakyti, dundukai dėdė. Dundukai daug ko prisižiūri. Marozai prisižiūri boomerių visokių irgi, o pizda, seni, bratuha, svarbiausia bratuha, ko viskas, draugeliai, pizda. Gerai, taip, išsisaugojom, dabar nekrešins, eina timeris, nuo kada prasidės mokykla, tiksiau pamokos, aš nežinau, bet varom daryti mis... Va, atsakė į mano klausimą, it goes from 9 a.m. Nu, davai, varom į mokyklą, varom į pamoką, dėdės, 9 prasideda, davai. Jo, follow the varpelis on the radar to get to class, gerai, varom! Vyksta pamok, bet tai 9 prasideda, aš jau vėluoju. Aš vėluoju į pamoką. Svaizduojat? Važiuojam. Tai, o, Deividai, ačiū už narystę, protestą, dėdė. Sveikas sugrįžęs, bičiulė. Normaliai mokykloje taip tikrai nėra, bet va tokioj, kur sumesti visi būliai, taip, Nilo Nesteri, taip. Kaip pirmai ir sakiau, jo, tokioj tikiu, kad taip vyksta. Arba ne, arba kaip tik ne, nes visi, žinot, visi bendro vienodo mąstymo, visi tokie banditai, sakykime, nusikalteliai, peštukai, tai jiem visiem labai viskas gerai, jie sutarė visi. Ok, menų pamoka. Labą dieną, atvyko menininkas. Gerai, menų pasaulis. Davai, rodi, ką čia turi. Art class instructions, oh my god. Man jau per sudėtinga, bet davai pabandom paskaityti. Kalėdukai, labas rytas. Toliau. Draw boxes with your pencil to expose the hidden picture. Eik nafik, čia easy yra. Power upsai, koks skirtumas. Toliau. Neskaitom tų instrukcijų. Pradedam. Man reikia išvengt šito šūdo, ne? Ai! Ne! Ai, viskas čia sufeilinau, tipo? Ar turim kažkiek šitų? Gaičiau, tėvai. Turim nesusitiktą, ne? O ką nikštys reiškia? Jis daugiau gal revilins kažko? Ne! Gerai, vala. Gerai, pala. Taip. Trintukas ateina, spėjau. Opa. Gerai, puikiai. Power upas, man atrodo, tikrai mums pliuso duoda. Garantuotai, žiūrėkit. Speed boostas, tėvai. Yes, mums pavyko. Nice. Žiūri, wow. Mūsų mokytojos portretas. Na, mokytojo, taip sakant. Tikrai turi kuo didžiuotis. Turi apdovanojimų tam tikrų. O, žiūrėkit, panelės viena nuo kitos. Viena po kitos tai yra prie mūsų lenda. Triušiukus mėgsti. O gal mėgsti va gėlyčių? Iš kur aš jų gavau? O, galbūt tu ko? You get 25% health bonus. Bonusiuko gavau. Realiai antroji diena mokykloje jau dvi merginos mus pabučiavo. Normaliai? Ką? Kiek būdavo mokykloje vienintelė frazė girdėjau, ar turi pagarinti. Niekada pas mus tokios nebuvo frazės, nes nebūdavo tokio dalyko kaip garinimas. Iš vis nebūdavo. Būdavo tik tiesiog paprastas cigaretės. Paprastas atsibodęs tabakas. Gerai, okei, pamokoje sudalyvavo, viskas normaliai sekasi, puikiai čia dirbam. Labai gražu, tvarkinga viskas. O dabar einam toliau prie misijų. Šiaip fainas žaidimukas, tikrai kol kas labai fainas. Tikėkimės, nepraras jis to fainumo ir toliau. Nes žinot, kaip kartais būna, gera pradžia,
toks jau nuobodokas vidurys ir labai silpna pabaiga. Tai tikėkime, išlaikys tą tempą, išlaikys įdomumą, o gal netgi kaip tik pakils. Nes dabar dar visiška pradžia, mes čia tik apsiprantam, su kažkokiu gariu tik susipažinom, nieko kažko labai daugiau dar iš draugų ir naujų veikėjų neturime. Čia nesumesti visi būliai, čia prestižinis naujosios Anglijos. Aha, boarding schoolas, Lietuvoje net atikmens nėra, a ne? Prestižinis naujosios Anglijos boarding schoolas, tai čia nėra tas, taip sakant, nusikaltelių visa irštva. Nu gerai. Toliau, Little Help, startuojam. Greičiau pirmą šitą norėjau startuoti, bet prasidėjo pamoka. Nestumdyti to vaiko, blin, kad tu čia įsidirbinėjai. Tačiau ten Ošo Pokos gimnazija ar Saulės gimnazija, damagi išaiškinti, čia nei ta, dėdė, vykintai, nei ta, nei ta. Toli gražu, dėdė. Tiek Saulės, tiek Šapokos geros gimnazijos buvo. Grįžo Džimis. Grįžo, sakiau, grįžo Džimis. Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Oh. Silly me. Shut up, man. You're boring. Būtent nuobodybė kažkoks. Sušiktas idiotas. Boring. Oh, dieve, you're man. You're not too interesting yourself, friend. Drama queenas čia kažkoks. Look. Jis nusikaltelio iš to šitą školą išvadino, nes jis turtuolis nusikalteliai skaito. Okay. O tai kaip mes čia patekom? Mesgi nesam turtuolis, man atrodo. Ar patėvis daug pinigų turi? O, good idea for some fun, let's go. Vykintai, aš Saulės gimnaziją baigiau. Benami pizdinsim. Jo garis toks blemba visiškas, atrodo narcizas, susireikšminęs ir dar drama queen. Irgi stereotipinis amerikietiškas ar ten angliškas turtuolis. Mamos patėvis turtingas, taip ir maniau, taip ir maniau. Tai va, pradžioje mūsų veikėjas uždavė klausimą, kaip tu galėjai ištekėti už to debilo. Dabar atsakymas aiškus, kaip jį galėjo ištekėti. A look for the hobo behind the old school. Oh, toksikai! Ačiū, dėda! Ačiū, labas! Labas, bičiulė! A, taip, a, labas vedėjau, sėkmės žaidime, blogas berniuk ir viso gero. O, o, toks tik atėjai, įmeti, palinkėjai sėkmės ir išėjai. Ačiū, dėdė. Aišku, liūdna, galėtum pasirinkti geriau, bet, žinai, galbūt nenori, galbūt negali, čia jau tavo, taip sakant, priežasys. Ačiū labai, dėdė. Muhorkė, sveikutis, sveikutis. Aš esu buvęs panašioje šiulėje ir anksčiau mergos esu girdėjęs... Iš mergos esu girdėjęs būdavo jos... Susiriškiais jiem duodavo, kaip suartuvo, duodavo, kitiem po to skaidavo. Leho, Nordai, tu čia kažką, tai kažkokias jau machinacijas čia rašai. Gerai, varom gal mes benamį tvarkyt. Mane tas timeris už mano facecamą truputėlį gazdina, nes jis eina tas laikas pastoviai, bet atrodo, kad man kažką reikia padaryti skubiai. Bet čia tiesiog yra rodomas, kaip suprantu, valandos, kad tu orientuotumėsi kada pamokos. Pavyzdžiui, dabar. Bet aš dabar esu misijoje. Tai kai aš esu misijoje, kaip suprantu, man jokių pa... Ar aš galiu vis tiek eiti į pamoką? Bet aš dabar misijoje. Kas čia vyksta, bet paslydau, dėdės? Lygioj vietoj čia nesaugi aplinka. Ar jūs juokaujate? Ne, nu aš tikrai dabar neisiu į pamoką, kai aš esu su savo kolegomis ir aš pasiruošęs vykdyti misiją, kur man reikės galimai supysdinti benamį. Nu, ar jūs juokaujate? Benamis čia autobus iki kažkur miega, ne? Einam pasižiūrėsim. Ateikit, jaunimas. Kur tas benamis? Sveiki, atsiprašau, benamį, jūs čia, mums reikia jūs supysdinti. Ir paaiškės, kad jis geras, geraširdis, nuostabus žmogus ir mes jam nieko nedarysime, o jis taps mūsų draugas, kaip per vienas namuose, bičiuliai. Nu, smirdantis purvinas senas iškrypelis. O, jau girtas, pripysis. Švadina Džimio tėčių šį bičą. Nice. Nesiperėjęs bulį, oi ne, karybai. Aš jo, aš net šitos misijos gal nesužaidęs, man atrodo, viskas. Aš žaidimo tik pradžią su senais laikais žaidęs. Tu, na, fik čia benamis biški rimtas, ką? Vos neg nužudyt grasina. Nu, pasakok, tėvai, savo istoriją. Oi, šūdžiau labai klysti. Mykolai! Ačiū, Mykolai! Ačiū, bičiulė.
Ačiū Žiauriuką ir už sveikinimą. Jo, jo, nauji remiai jūsų dėka, bičiuliai. Tik jūsų dėka. Sveikas atvykęs, beje, Mykolai. Nu, tai bičias dalyvavo kare, ne? Find a transistor. Ką? Transistor part with a hobo and in return he'll give you some combat training. Surasiu kažkokį tranzistorių ir kaip padėka jis man duos pamokų, smūgiavimo pamokų, treniruotės truputėlį bus. Gerai, man tinka. Sako, Korėjai kariavo, Korėjos karas čia 1.9 PM, ar tikrai jis toks senas? Blemba. Matai, įdomu, kelintais metais čia veiksmas vyksta šitam žaidime. Atstokit, debėlai, jūs, jop, tararai, atstokite nuo manęs. Neliskit, blin. Arba jis yra paprastas hobo, kuris skemina. Jis yra melagis, dėdas. Visiškas melagis. Apsimetėlis, apsišaukėlis. Knisa mum protą. Net nebandai manęs lies, supratai? Duokit man ramybę. Žiauriai. Žiauriai užsisa mane šitie idiotai prakykti. Ai, radau viskas. Tranzistorius rastas. Easy. Oh, atsiprašau, biškiu paspartinom tempą, bet toks paspartinimas tempo gali truputėlį atsiliepti mūsų kelių girnelėm. Tai atsargiai, labai per daug nespartinkim taip tempo. Taip, dabar eikit nafigi, bliamba. Jeigu turėsiu kokį automatą, tai žinokit, school shooteris būsi tikrai. Nes neįmanoma normaliai praeiti, visur prie manęs pristoja. Tai tuoj padarom misiją su hobo ir tada varysim prie tos pamokos, jeigu ji dar vyks. Nors dabar jau, atrodo, ilgą laiką ji vyksta. O, Deivis, darova, darova, dėde. Bandom pažaisti, pasižiūrėsim kaip kas. Mačiau How Long to Beat, jis apie 15 valandų trunka, tai matysim, ar visą bandysim, ar tik šiandien pažaisim. A per ką tas, tėvai? Ai, laikyti reikia, va. Opa. Ok, a per ką tą išmokom, toliau. Nu, seni, viskas? Sveikas, hitmanai, kaip sveikata. Puikiai, dėdė, puikiai. Tai kaip suprantu, mes pas jį galbūt... Jo, surasim tranzistorių, išmoksime pas hobo papildomų visokių veiksmų ir taip toliau. Gerai, varom į pamoką greičiau. Dėdės pamoka vyksta. Davai, noriu pasižiūrėti visas pamokas, kas čia gero, kas čia blogo ir taip toliau. Rimantai, labas, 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 labas. Aš dar nelabai orientuojuosi visos mokyklos išdėstyme, kodėl jie manęs dabar ieško, žiūrėkit. Jeigu dabar pateksiu į jų matymo lauką, man pyzė, jie mane supyzdins. Ar aš dabar negaliu čia... Ai, gibliau, nes pamoka vyksta, aš negaliu čia būti, nes pamoka vyksta, aš turiu būti pamokoj, dėdės. Tai pabandom, galbūt kažkaip prasliūkinsiu ir dar spėsiu į pamoką greit nueiti. Bliau, čia mane pamatys, bet bėgam. Nepamatė. Šiekit, nepamatė. Nors aš buvau pagal mini mapą jo matymo lauke zonoje, bet manęs nepamatė. Nu, davai, bėgam. Ir jo, jie lėti yra. Mes galime pabėgti. Pala, čia nepamoka! Čia nepamoka, tėvai! Bet kodėl nesi... Pamoka! Čia pamoka! Čia pamoka! Pala, o tai kur čia eit man? Alio, jaunimas, į apačią. Jo, wow, kūno kultūra bus dėdė. Davai, važiuojam. Džimas, Džim vienas, nu davai. Kas čia bus, net neįsivaizduoju. Kunce, ou, wrestlingas. Fizinis kontaktas, gerai, aš mėgstu fizinį kontaktą, ypač su tokiais bičiais kaip mano dabar kolega. Nu tai ką, atkirsim. Pauna sessions to learn new moves, dar nauji movesai. Graplinam tą keulę. Pala, gerai, graplinam, laikom. Headbuttas, motherfucker. Iš galvytės. Graplinam. Ir, ai, tai tą patį daryt, gerai. Graplinam. Opa. Wow. Normaliai. Taip, headbuttas unlockintas ir viskas. Opa. Pala. Kombo. Reikėjo palaikyti. Opa. Ble, va čia tokie, va, judesiuk. Vienas, du ir kombo. Opa. Tėvai, headbutto gal nori? Opa! 3 hit charge'ų combo unlockintas. Defeat Fatty using your wrestling moves. Gerai. Storuli. Defeat Fatty. Opa, headbuttas, tėvai, ir damušam. Damušam tą tėvuką, visk. Va taip, va ką? Zaibys game crazy. Ok, pasižiūrėsim. Aš viskas. Ką dabar matau, pirmą kartą matau, nesu šito žaidęs. Aš tik pradžioje esu pažaidęs kadaise. Nežinau, kodėl niekad nepratesdau šito žaidimo. Kaip ir sakiau, streamo pradžioje esu net nufilmavęs vieną vaizdo įrašą. Irgi labai trumpa, ten max 20 minučių ir ištrintas jis po to buvo kažkodėl. Taip, atsargiai, rizika. Gerai, kažką atkirtau. Lettermano jacketas. Jau, jau, jaunuolė, aš nusišla... Galiu nusišlapinti. Va čia yra labai didelė klaida, bičiuliai. Vyrai niekada taip nedarykite. Yra keturi laisvi. Aš
atėjau prie artimiausio. Labai negera taktika. Ir metu, veidrodžiai, veidrodžiai, nuostabu. Kranus galima atsukinėti, okei. Okay. Netaupykį mokyklos biudžeto, nereikia. Jo, dėmė, aš ne tai, kad neperėjau bulį, aš jo iš vis vos žaidęs į esu. Labai nedaug, tikrai neperėjęs, visiškai. Net neįsivaizduoju, kas čia bus, kokia čia istorija, linko čia iš viso eisime. Neįsivaizduoju, tiesiog net negalėčiau bandyti nuspėti. Kažkoks blemba bičiukas, labai problematiškas, atvyko į mokyklą, turtuolių mokyklą, ir bandysime čia kažkaip įsisukti. Tai nežinau, matysim. Tikiuosi, gal ir istorija kokia visai nebloga bus. Ne tik kažkokie prikolai ir taip toliau. Daug ką praradai vaikystėje? Na, bičiuliai, bet užtat kitus žaidimus perėjau. Tai vaikystė pas mane, kas liečia gamingo, buvo nuostabi dėdės. Vienintelis dalykas, kurio man vaikystėje gamingė trūko, tai konsolės kokios. Va čia tai, va tada tai būtų buvusi vaikystė, dėdės. O viską žaidžiau su PC. O kuo būtent negerai taip daryt? Kamazai tipo lockpikinti? Spinteles kitų žmonių? Jeigu į tai klausi dėl to, tai manau net nereikia atsakyti. Čia šiandien visą žadį perėt crazy, are really crazy, you know? You really crazy, 15 valandų game'as, seniai. Kaip tu gali tokią teoriją švidinėti, kad aš bandysiu šiandien visą perėt? Aš šiandien tiesiog prasižaisiu jį. Ir mes matysim, galbūt per kokius 3-4 streamus ir perėsim, jeigu žaisim toliau. Pasižiūrėsim, kaip seksis šiandien. Algis, saugok Algį. Alguti, bibliotekoj. Gerai, reiškia nerdas. Okei. Okay. Užuodžiu nerdą. Užuodžiu moksliuką, kuris skaito knygas. Zdarau, tėvai, Harry. Jeigu nesako, ne algiukai. Sociopatas Garis? Bandė man paaiškinti, kas yra sociopatas, bet sako, nafik, šitam debilui neaiškinsi. I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. Oho, auksinė čigonė, tai gal tu speedrunneris koks? Are you crazy? Make it five. Ai, va apie ką tu kamazai, apie tūliką, apie pisuarų naudojimą. Let's go, buddy. Dubliavo, hebra, čia brujo, kaip sako Harimas, brau kodeksą sulaužiau. Pirmai. Jeigu yra daug zonos pisuarų, daug pisuarų, ta prasme, daug erdvės, tai jūs kuo toliau turite būti nuo kito žmogaus, kuris naudojas. Negalite ateiti šalia, nors yra kitur. Užsipisi su viena misija nerdų, kur reikia pagerinti ant žaidimo aparato skorą, nes jauding dėdė. O, klinas, rimtai atsektas pas patsą. Taip, ką jis man sakė, reikia padaryti? Pala, gal su rodiklė pažiūrėsiu. Escort Algy to the school. Gerai, Algy, einam. Algiukai. Algiukai. Algy, judam. Klyną užsisek. Ei, tėvai, palieki Algy ramybėj, supratai? Bet daug gerų įdėsiukų išmokau, tėvai, žiūrėkit, subaladosiu narkomaną. Tiesiog iškirsiu kaip lavoną. Viskas, guli. Atsargiai. A, jis miš nori, ar kas čia? Algy, tu school bathroom. Jo, jis miš nori, tėvas. Fyze, va ir misijos sunkumas. Mus gaudo narkomanai, o jo nedaužo mūsų draugelio. Headbutas, spardom, opa, padėk man, bičiulį, spardyk ir tu, dėdė. Bazop, motherfucker! Gerai, Algy, varom į vidų, neprasidam su šitais debilais, čia problemų prisidarysim, varom, nebent ir viduj mus gaudys. Pastora Klinas prasektas tikriausiai skaitė fantastinę knygą ar žaidė su... Ne, Quincy, ne, tiesiog pamiršo jaunuolis, tiesiog pamiršo, man atrodo. Varom į antrą aukštą, dėdulės, greičiau varom, judam, tėvai, judam, apsimišti, dėdė. Tai, žiūrėkit, raudona juostelė aplink laikrodį yra, aišku, jūs nematė, mano facecam'as uždengia, bet kaip suprantu, mes galimai tuoj nespėsime, arba atvirkščiai, dar tik prasideda. Kas čia vyksta? Eugenija, girdi, Eugenija, kokia ten jos vardas, žiūrėkit, ką ten daro? Kas ten vyksta? Aš noriu pasižiūrėti. Bičiuliai! Seniai ten užimta, man atrodo, atsargiai. Ne, užimta. Va, ką jos čia darė? Ką jos čia darė, dėdės? Wow! Jaunuoliai! Kiek galima įsipisinėti? O juk tu kai kirto? Wow, būti! Ačiū! Labai malonu matyti save donate kraštelį, augutį. Nice, dėdė, nice. Man irgi malonu matyti labai, bičiulį. Ačiū tau, dėdė, ačiū už 10 euriukų. Visiškas garbės slotas, dėdė. Nu, tėvai, duok man tą skardinę, galiu aš ją atsigert pasiimt kažkaip. Alio, ne? Pilnos gyvybės, dėl to negaliu. Skardinė su ore ką buvo, pasižiūrėkit. Alus čia, bean? Ne, čia bean kola, pupelių kola? Whatever. Gerai, storas dabar tu atbėgo damušti, ko nebaigė, negi jis šlapinasi, dėdės, negirdin. Ir toks garsas lyg ant grindų jis šlapintusi. Tėvai, jeigu susiek tą jobaną klyną, ar tu susisegi?
Gerai, atsiprašau, atsiprašau. Varom iki tavo lokerio, tėvai. Aš realiai dabar tiesiog apsaugos darbuotojo simuliatorių dirbu. Žaidžiu kaip apsaugos šitas darbuotojas. Galėčiau lockpikinti, bet nebūnė, nerizikuokim dabar. Kadangi esam misijoj, jeigu netyčia mane kas pagaus, blemo, pradėsim vėl iš naujo, tai nerizikuokim. Nu, davai, daryk, tėvai. Apsauginių padirbau. Ką ten turi? Nėr už ką. O, pinigėliai. Ei, buliaus disrespekto gavau. Praradau buliaus šito respekto taškų. Ar ten svastikos gabalėlis? Užėk, kas ten per simbolis? Atrodo kaip svastika. Bet ne visa, nepilna. Gerai. Close at 7 PM, being in here after hours is trespassing. Supratau, supratau. Gerai, gerai. Tai tuo užsidarys viskas, mums reikia grįžti į savo bendrabutį ir tiesiog čilinti ten. Gerai, let's go, važiuoja. Važiuojam, dėdės. Padėjom ir draugui. Kaip matome, mūsų veikėjas nėra tikrai labai blogas. Klausimas, kodėl jis ten prieš tai blogai elgiasi, kad čia jį atsiuntė galimai, blogos auklėjimas, tėvai užsisantys ir taip toliau. Gal jis nėra toks blogas? Man kokios atrodo viskas gerai. Nubraukta E, bet yra panašumų. Čia, manau, čiuliai nesutapimas, kad tie panašumai yra ką. Ten telefono simbolis. Taip, taip, Hitleris irgi tą patį sakė. Jo, jo, čia hebra, čia telefono simbolis. Defend Bucky, pala, pala, tėvai, man visų pirma reikia eiti pamiegoti, o visų antra reikia eiti išsisaugoti žaidimą. Palsėkit. Ar miegas mums duoda kažkokių privalumų, neskaitant gyvybių atstatymo, jeigu jų neturime pilnų? Nežinau, dėdulis. Ar tėvus tu matei, mačiaus jo rūnai pačioj išdimo pradžioj buvo, tai neduok tu dieve. Neduok dieve, tragedija. Išsaugom geimą, taip, opa, opa, saving content. Ir važiuojam toliau. Va, matosi, kad GTA kūrėjų žaidimas, nes net visas fonas yra kaip kokio GTA 3, tik tai keičiasi veikėjai. Pala, ir mes gavom dėl kažko uniformą vieną, noriu pažiūrėti, kaip jį atrodo. Ir ar mes būtinai turime vaikščioti su šitą uniformą? Kepas, gerai, pala, school slacks, classic white sneakers, outfitai. School uniform, wrestling, pyžamos, custom outfitas. Ar mes galim kažkaip custom school uniform? Pala, custom outfitas, store to custom outfit. What? Kaip super store? Accept. Kažkaip galim savo pasidaryti, ne? Gai, žiūrėkit, gal ant galvos ką užsidedam? Acceptam su, va, opa. Pažiūrėkit, koks aš bedesas, dėdės, normaliai, ką? O su pižama mes galime būti? Neišvys mūsų iš mokyklos. Pala, hebrytė. Pažamas. Aseptinam. Galim, va, su pižama, dėdės, taigi blema bendrabutis. Naktis, tai aišku, kad mes su pižama turim būti. Sometimes people want you to run errand for them. Shut the fuck up, usičiap, nevykėlė. Jokių aš tavo errandų nedarysiu. Have a blue arrow, gerai, gerai, supratau. Jokių side questų, tėvai. Streamuose mes side questų nedarom, norėjau sakyti, bet... Jo, man irgi dėdė Random Gangsta Dodge'ai nepanašu čia į pižamą, čia casual rūbai tiesiog. Ar tu su fixu žaidi, kad veikia normaliai? Karibai ne, jokio fixo, Steam'e nusipirkau. Visiškai. O, iš fake account'o rašiau. Oho, Altų Republikai, kurį komentarą dėdė? Kuris komentaras iš fake? Ai va, damage planai baikinė skriausti klasiokus. Fake account'as, a ne? Wow! Wow, wow, kažkai perkūti kėlis ekrane. Augutis, tas kūdikėlis yra augutis. Ai, nebenoriu, refondo net nesiūlyk. Supratau, augutį, ne, tai aš ir nesiūliau, dėdė. Aš jokių refondų nesiūliau, ačiū jums, dėdė. Aš jau ko, bet refondo iš manęs tikrai siūlymo niekada nesulauksi. Okei, man neveikia jis normaliai net su fiksais. Bravo, karybai, tai tavo lavonas, kompiuteris, tik tiek galiu pasakyti. Visiškai lavondėme kompiuteris ir tu tikiesi, kad jis kažkaip normaliai sužaidimas tau veiks ant tavo lavono. Target PT, gerai, žiūrim. Ką nori? Ką tu nori? Nu, take Peter's package to Beatrice. Beatrice, package'ą jo, ne, laiškelį, nu, neš, meilės laiškelį. Gal jeigu galėčiau paskaityti, gal kažką padaryčiau? Kaip tau dar nekrešino game'as? Nežinau, aiste, nu, tai normaliai viskas veikia ir tiek. Nekrešino dėl to. Gal steaminis variantas koks patobulintas? Kebra, neaišku, kada jūs žaidėt ir neaišku, kokią jūs versiją žaidėt. Nes sako, kad originaliai yra tipo labai bloga. O čia yra scholarship edition'as. Galbūt dėl to man viskas yra gerai. Bet neprisikarksėkim, gerai? Normaliai viską padarom. Kad po to nebūtų bajerių. Nes prisišnekam, pasidžiaugiam, peace žiūri prasideda nesąmonės. Viskas turi būti gerai. Gerai, davai, hebra, aš noriu matematikos pamokos, o ne pas kažkokias Beatričės vaikščiot. Turėjo būti laiškelis, dėdės, čia kažkokias siuntinys kažkoks. Jo, jo, vykintai, come on, man, come on. Net neskaityk, Republikai, net neskaityk. Prašau, nedarykit tokių nesąmonių, dėdės. Jokių pagalbų, maldauju jūs, jokių pagalbų. Don't do this cringe shit, okay? Come on, stop it, please. Su visa pagarba, bičiuliai.
Labai prašau. Gerai, varom į mokyklą. Wow! Aš moterų mergaičių iš tam. O Jėzus Marija, jos reikia. Pala, bet man čia reikėjo kažkodėl. That bitch, davai, varom. Pavadinimas misijos skamba gerai. Ta kalė. Važiuojam. Arba kas? Arba, tiesiog atiduok. Va čia tai bitch. Va čia tai tikrai, tikrai bitch. Anything at all. Ciao, Spotty. Give it back. Atiduok. And you should stay out of the girl's dorm, you little perv. Labas, Dainiau, labas, labas. Ką tu svaigsti, blin? Please, will you help me? Do I have Kas yra? Padėsiu. It's vital. She's stolen my lab notes without Laboratorijos sašokius notesus pavogė gerai. Va čia, va čia užskaitau, dėdės. Va čia užskaitau. I'll kiss you. Oh, that's okay. Ne, ne, nebūtina, nebūtina. Ne, viskas gerai, aš uždyka, uždyka, aš atiduosiu tavo tos naucius. Atgausiu. Labas, Ligita, labas, labas. Saizduojat, jeigu ir šita mergaitė mergina mus pabučiuotų, jau šiandien bičas nuo trijų merginų bučinius būtų gavęs. Čia kosmosas yra. Čia yra trečioji diena mūsų mokykloje. Visiškas Don Juanas, dėdės. Stink bomb. Ok, davai. Get some stink bombs from Fatty. Iš storuliuko. Gerai. Puikus nikai, nikneimai. Storuliukas tiesiog. Va taip ir vadinam. Storuliuku. Ne 200 nebeliko hebra. Ne, dabar 109 kokie 5. Nežinau, kiek dabar yra. Apie 195 trūksta. Gerai, einam pas storuliuką. Pasiimsim truputėlį sumirdančių bombikių. Nežinau, iš ko jis jas gamina. Gal nesigilinkim. Bet pasiimkim. Padarysim prikolą, tai bitch. Ir bičiuliai, kad jau prakalbom apie subscriberius, jeigu kas dar neprenumeruojate kanalo, padarykite tai, o kas nepaspaudėte laiko, paspauskite po šio streamo laikutį. Irgi didelis ačiū visiems, hebra. Oi, ne, netyčia, tėvai, netyčia, atsiprašau. Atsiprašau, dėdė. Ei, man tik bombas reikėjo, ar čia nepasinuėjau. Eik tu nafik, netyčia, dėdulės, pačiupau, aš norėjau su juo pakalbėti. Gerai, atsiprašau, atsiprašau, bičiuli, visą perėjau kokius dvam kertų belė koks geimas. Aš nei karto, dėdis, absoliučiai nei karto. Taip, gerai, tai mums reikia į mokyklą, sako, pala, go to the gym, į gymą. Tai į gymą, nes pamoka. Aš nenoriu į pamoką, tėvai, aš noriu dabar smirdančios bombos. Fetis tu, ai ne, mūsų užduotis į gymą, what the fuck? Nu gerai, einam, palaukit, pasižiūrėsim. Break into Mandy's... A, tai aš gavau stik bombą smirdančią, tą stinky bomb. Okei. Okay. Du egzės, darova, darova. Dusetų damage planas, kodėl? Net ne dusetų, dėdė. Čia visiškai, čia įprasta yra pas mane. Čia net nereikia dusetų. Gerai, į kairę, į dešinę, viskas. Prašau jis. Ateina, atsargiai, tėvai, ateina. Slėpkis, asilė, ką tu darai? Oh my god, jis ateina, pasižiūrėkit. Čia šiauriai nedaug trūko būtų pamatę mane. Viskas puiku. Va tokį šovėm. Aš net nepažinau, kad čia ji. Geras, va. Pagaidinom ją. Pasižiūrėkit, net apsivėmė. Nice. Return lab notes to Beatrice. Gerai, aš jau pasiėmiau note labus. Jo. Tiksiau, lab notes. Atsiprašau, note labus, sakau. Lab notes. Sio, turim. Gražiai, tvarkingai, viskas gerai. Gražinam. Ei! Taigi nieko nepadariau, dėdė. Kas yra? Aš negaliu būti džyme. Tiesiog laisvalakiu, sakau, pamokų metu atėjau pasportuoti ir viskas. Kas čia tokio? Visiškai normaliai, man atrodo. Jo, čia mus gauda dėl to, kad mes čia negalim būti dabar, nes dabar vyksta pamoka. Ai. Bet kaip sakė žiūrovai, jie lėti, ne? Nu, ble, nėra labai lėti, neslėpkime to. Ir greičio turi. Bet mes turime daugiau greičio. Davai, varom į vidų. Pasislėpkim kažkur. Ai! Nepaleisiu, plėma, čia smurtas realiai. Negalima taip daryti, dėdės. Šiais laikais nepaeitų šitie apsauginiai su tokiais prikolais. Taip, varom į antrą aukštą, dar pamoka vyksta. Ei, dar galim į pamoką nuvykti, dėdės. Varom greičiau. Biology, davai, važiuojam, važiuojam. Ne, nebaikit mano misijos, tik tai nejuokaukit. Viskas, dabar gražinam note labus, lab notus. Vėl pasakiau note labus. Tave gaudo, nes pamoka, jo. Ai, ir dar kad be uniformos, dėl to irgi gaudo?
Tai bliau, tai kokio šūdo aš be uniformas. Man nereikia, kad mane kiekvienoj pakampėje dabar gaudytų. Šiaip nesuprantu, kartais mepas įdomiai rodo. Nu kaip suprantu, gal parodo, kur tau pro duris reikia eiti, nerodo pačio galutinio jau to tikslo. Gal taip lengviau, tipo. Dabar atsargiai. Bičas eina ten, kur man reikia. O jeigu aš jį truputėlį iš nugarytės atjungčiau, ką? Zdarova, Gabri, zdarova, zdarova, dėdė. Jeigu aš tam bičui prieičiau ir iš nugarytės kapt vieną ir atjungčiau, ar jis atsijungtų, ar visgi ne? Labai atsargiai, be jokių nesąmonių, be feilų. Pabandykime gražinti naucus. Ar mums reikia eiti vidų į mergaičių bendrabutį? Manau, taip. Gerai, tėvo nėra, viskas varom į vidų. Jis nepamatė, stealthas, dėdės, visiškas stealthas. Ne čia. Jis dės, tai kur eit? Net ne čia, dėdės. Kur jį yra? Kažkur pakampiai. Bet va, irgi nepamatė manęs kažkaip. Va, radauja, galvau viduje. Kai misija baigsis, tai lauškis į spinteles. Nes gali gauti naujų drabužių. Gerai. O, dar vieną bučinuką gavom. Va, nuostabu, bičiuliai. Nuostabiai sekasi mums su tais bučinukais, ką? Pas mane mokykloje nebūdavo uniformos, galėdavai kaip nori ateit, pokui yra nuogas eidavau. Nu, aš manau, kaip tu elkų nuogas eidavai. Pas mus irgi nebūdavo niekada jokių uniformų, tik po to atsirado. Tokie kaip mėgstiniai tiesiog ir viskas. Bet labai vangiai visi nešiodavo, ten būdavo prisipisinėję, ko be uniformos ir taip toliau, bet būdavo kiti nenešioja ir viskas ir niekas nieko nepadarydavo. Tai žodžiu, jo, pas mus buvo tie laikai, kai dar tik atsiradinėdavo tos uniformos. Viskas, gečiui, pamoką varom, gal dar spėsim, nes iki 11 kažkiek vyksta. Mums su pamokų lankymu labai prastai kol kas, dėdės. Mane labiau domina šitas misijos visokios, o ne pamokos. Va, viskas, spėjau. Biologija, dėdės, važiuojam. Visiškas Kazanova, Indri, čia jau be kalbų. Tikiuosi, visi turite stiprius pilus. Ką mes valgysim kažką? Nu, complete the dissection and accurately as possible, as accurately as possible before the class ends. Gerai, dissectioną darysiu. O, skersim varlę. Taip, gerai, tai ką pradžioje reikia padaryti? Use pins to secure frog. Ai, gerai, pinsus reikia naudoti. Patrauk. Kaip man jį padėt atgal? Ponai, ne! Kaip man jį atgal padėt? Seni! Va, gerai, viskas. Ok, securinam. Paimam kitą. Opa, su adatėlėm. Ok, varlytei prispaudžiam kojeles, viską. Taip, toliau, reikia skalpeliuko kažkokio, prapjaunam gražiai, opa, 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 pilvuką prapjovėm. Scalpel to make an incision, gerai, tuoj, palaukit, va, taip, va, opa, gražiai, prapjaunam pilvuką, pažiūrėsim, kas viduje. Ne, ne, mokytojau, nepatinka. Forceps to peel back skin flaps, davai, padėk atgal. Bro, nesupam, kaip padėt. Alio, what the fuck, nepasideda? Ai, va, su altu. Ok, atplėškime sieneles. God damn! Secure skin flaps, gerai. Ok. Ką čia turim gero? Identify the heart, gerai, širdutė. Taip, ir... Ir ponas, prapjaukim širdelę. Nupjaukim truputėlį širdukę. Jau beveik pesinom, jau 5 procentų beveik yra, dėdas. Na, kažkaip... Sunkiai sekasi. Gerai, viskas, 5-3. Forceps to remove the heart. Gerai, ištraukime tą širdį, bičiuliai. Alio? Alio? Jevai, kaip keistai pasiema daiktai, aš nesuprantu. Labai keistai, sveikas Laurizai, Zdarova. Toliau, labai keistai, pala, čia jau paimta. Ką toliau daryt? Use magnifying glass to identify the stomach. Gerai, pala. Kaip man dabar pasiimt? Nesuprantu, dėdės. Kartais pasiema, kartais ne. Skrandukas, taip. Paskubėkime, mes dar nepesno, man atrodo. Minutė liko, nuspėsim, šiaip viskas turi būti gerai. Bet čia tai įdomu, dėdės, minigeimas kažkoks. Skerst varlę, skrosta yra. Ai, čia gražiai, tvarkingai reikia, va. Gerai. Toliau, paimsim žniplutes, va. Hold or drag stomach. Gerai, tėvai. Geriau man pasakyk, kaip man pasikeisti šitą, va. Taip, ir dedam. Skrandukas išimtas, padėtas kur reikia. Kiam sekundžių liko. Magnifying glass to identify the intestines. Žarnos, žarnynas, gerai. Imam, pjaunam, paskubėkim, hebra, paskubėkim. Kas bus, jeigu sufeilinsiu pamoką? Ir kur dingo muzikytė? Kažkaip čia nejaukia atmosfera pradėjo tvyroti mūsų pamokoje. Ok, taip, tada pasiemam žniplutes, kurios labai keistai pasiema. Yes! Puikiai! Čia labai keistas žaidimas, sakyčiau. Normalus žaidimas visiškai paprastas, biologija. Biologijos pamoka kas yra. Bet tai pas mus Lietuvoje nėra tokių nesąmonių, kad varlę skrosti reikia. Jo, jo,
Ta prasme, taip, nėra. Kodėl nėra? Geriau paklauskite. Ir kam vaikui mokykloje reikia mokėti skrosti varlę, dėdės? Ta prasme, niekada tau to neprireiks. Kas tau čia, bly, nelįstų prie manęs. Nepradėk savo erandai šitais prakeiktais durneliai. Varo misiją kokią nors daryti. Gerai, su pamokom kol kas gerai sekasi. Davai, kur matematika? Dėdės, aš noriu matematikos. Noriu kažkokias užduotėlės penktoko paspręsti ir sufeilinti. Noriu pasijuokti, paprikolinti, o ne kažkokias varles skrosti. Gyvūnų teisės nebeleidžia. Nu, bet jeigu gyvūnėlis, pavyzdžiui, miręs, yra aišku, aš nesakau, kad žudyt varles vien tam, kad pamokoj galėtum jas skrosti. Tiesiog nuo kelio turi vienas mokytas turėti papildomą etatą, kur važinėja po užmiestį ir rankėje nuo kelio mirusias varles, ant kelio gulinčias ir mirusias varles ir viskas. Biologijos olimpiadoje reikia skrosti varlę arba žiūrkę. Okay. Tai visgi reiškia, yra tokie dalykai. Olimpiada pagrįsta varlių skerdimu. Kas gali būti geriau? Gerai, saugomės. Progresą, labas Gitana, labas. Kur Rockstar's Game ten lock 300 FPS? Aš net nepastebėjau. Kai testavau šiandien garsus, pastebėjau truputėlį, bet šitam game daugiau ir nereikia. Nu, nebūtina, ta prasme. Man, pavyzdžiui, visiškai nekliūna. Jeigu čia ir 300 FPS, aš net nežinau, ar čia 300 ar ne. Sorry. Apsaugokim Bucky. Čia Bucky's. Tai gerai. Aš bandau žiūrėti šau. Na, šitas garis. Man tiesiog siūtas ima įžiūrint. A, jeigu feilinsi pamoką, vėl iš naujo duos kažkada, supratau. Ok. Or, wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. I'm just toughing him up. Šūdžius tu, Gary, iškirsiu aš jį. Be gailėšio. Hey, Jimmy. O medicinos fakultete reikia žmonės skrosti. Ai, tai čia normalu, žmonės skrosti viskas gerai. Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please. Gerai, Bucky's detalių nuėjo, ne? I've got homework. Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Jo, Garis žiauriai. Visiškas. I say do it. Vargo pisuoklis, taip sakant, dėdas. Sveikas, mo dedu, sveikas, dėda. Now run along, pee stain, before you mark the carpet. Myžalų dėmė. Yes. Myžalų dėmė išvadino. Oh my god. After that, take care of all the other clicks. Soon this school will be our. Bet šitas šūdžius manipuliatorius yra. Jis mumis naudojasi. And what are you gonna do? I've got planning to do. Jis manipuliatorius šūdžius, blemba. Sorry. Stop. Pasižiūrėkit. Debilas, visiškas, nafig. Aš jį kurmį išmest už bortą norėčiau. Suras Bucky ir padėk jam. Gerai, Bucky's išėjo detalių kažkokių. Tikiuosi čia Bucky gyvybės mažėja, norėjau sakyti, tikiuosi Bucky gyvybės nemažėja, jos mažėja, dėdės. Kito lygio disrespektas, myžalų dėmė išvadinti? Tikrai taip. Hebra, sakot, nėra tipo įžeidinėjimų, įžeidimų visokių keiksmažių lietuviškai. Kiek galima prikurt labai labai stiprių įžeidžiančių? Net ir koks nors, nežinau, pimpaveidis, ne, bibeveidis, pavyzdžiui, bičiuliai, čia negražiai pasakysiu, bet irgi, nu blemba, birka kaklis, nu tikrai negražu. Myžalo dėmė, pasakykit kažką myžalo dėmė, nu čia žiaurus įžeidimas. Man nežinau, čia gal žiauriausias būtų įžeidimas, koks tai gali būt. Bele kiek mes galim jų prigalvoti lietuviškų, tai tų keiksmažių tikrai yra, labai daug, labai daug. Eik tu savo, čia gyvybės labai greit mažėja. Va, autoshop, parduotuvė čia kažkokie detalių, šurotas taip vadinamas. Atsiknieskit nuo Bucky, debilai, kurmis, tinki bomba, asilė. Tu irgi žasinę, turėk. Kas yra? Problemyčių vyrų kaino? Ai, blevo, aš irgi užsikim šias nosim, iški persistengiau, man atrodo. Pala. Opa. Jo, neslėpsiu, valdymas keistokas, kas liečia muštynės, bet įveikiamas. Nėra, kad žiauriai trukdo. Ai, slingšotais naudojasi. Spardom, daužom, pamoka prasidėjo, dėdės, man reikia į pamoką. Labai reikia į pamoką, labai. Motherfuckeri! Kas čia? Čia visokių gerų judesiukų šiaip galima padaryti. Matot mano gyvybės, jūs juokaujat? Plaukelis gyvybių liko. Help Bucky where? Get into the garage. Gerai, jam reikia detalės. Keliaujam. Bet jeigu dar bus blogiukų, bus labai blogai. Birka kaklis dažnai naudojamas žodis, bet blevo, čia irgi geras įžeidimas. Ką? Birka kaklis. Ko dar turime? Slingšotą kokį? Davai dabar per atstumą kapojamės, ne? Ai, bloka. Ai, ne, viskas gerai, gyvybės yra. Kokia šūda? Yra tų gyvybių, į valias, tėvai.
į valias tų gyvybių, aš išsigandau, kad man pizė. Kas yra? Headbutt'as, motherfuckeri! Headbutt'as! O, pakolos gavau. Va taip, pakolos prisigėrė debilai. Pizink iš vaizdą. Kiek čia pizins, aš jūs nemiršta, blin. Gerai, jie visi nemiršta, mes juos tik taip sakant pamokom, atjungiam. Gerai, varom į garažą greičiau. Cio, dirbam. Pas tai 100%. Kodėl man pirmai rodė, kad plaukelis buvo? Ar aš kažką netaip pasižiūrėjau? Nu, zdaro, ko tau ten reikia? Davai, einam greičiau tą garažą. Pasižiūrėsim, kas gero viduje. Davai, imk savo tą tranzistorių, ar ko tau ten reikia? O! Va čia tai donėtas! Va čia tai donėtukas, augutė. Ačiū, dėdė. Sulyginu, kad būtų 100 po donėt lentelę. Dėdė, ačiū tau. Garbės mūsų slote esantis augutė. Ačiū, bičiulė. 20 euriukų. Ačiū labai. Galėsiu visokiem editoriams susimokėti už video kūrybą. Legit goalas, beje, dėdės. Šituos jūsų pinigėlius išleisiu būtent video kūrybai. Pamatysite jos truputėlį daugiau. Bandysim, dėdės, bandysim. Gerai, gavai viskas? Turi ką reikia? Escape the auto shop area. Ką tau padėti? Ko aš visiems turiu padėti? Aš kažkoks errand boyus, blin. Atvykau ir visi mane stumdo kaip kokį kirminą, blemba. Aš pigi darbo jėga. Aš dirbu ir nieko aš tai neprašau. Tik tai spardau, daužau ir visus saugau. Baki! Tėvai nemirk! Da, Baki! Keičiau bėk, idiotė, kad tu darai! Kad tu kurmi palik Baki ramybėj, tėvai! Davai, daužyk, erelį! A? Erelimas baigėsi, ką? O dabar, tėvai, laikykis! Beisbolkė mano rankose, va čia... Gero nelauk. Bra, silpna beisbolkė? Ant tiek silpna, kad net sulūžo? Viskas, escape it Baki, bra, Baki gyvybės ant plauko, jis juokauja! Džimo kūrybą įdėjime... Matysim, dėdė, matysim. O, hobo! Ačiū labai. Violent crazy old man. Jo, labai gerai, žinot, kad toks bičas yra. O videos žadį kelti iki kol KMKS? Ble, bandysim reguliariai, Lukai, bandysim. Kol bus idėjų, tol ir bandysim. Bet pagrindas iki KMK reikia būtinai kelti. Nes man ir pačiam norisi, ir patinka, ir geras jausmas yra. Tuo užsiimti. Skeitukas! Eik tu, seniukai! O, blemo. Iškart susimoviau. Rimtai. Oli, stop, gerai. Va, Tony Hawk'as, žiūrėkit, pro skateris. Tai kas yra? Kaip man nuo čia nuvažiuo dabar? Alio? Va. Eikit, durneliai. Va taip, va. Su skeituku, dėdės, važiuojam. Kad mane dabar kas pavytų, be šansų. Varom į pamoką greičiau. O, beveik 3, jau paskutinė čia galimai pamoka. Aš su skeitu jaučiu, negaliu čia važinėti, bet nesvarbu. Uoba! Gerai, taip, stabdom. Kaip man nuo jo nulipt po galai? Ne! Atstok, dėjo! Pasakiau, kaip nulipt ir dabar aiškiai jis... Ne, viskas gerai, bėgam. Bėgam į mokyklą, į pamoką, greičiau į pamoką, dėjo. Ai, tu nafik. Jis tėjo, damagis, skeiteris patapo, tu dar veipint pradės. Tai faktas, dėjo, ką tu galvoji. Skeitas ir veipas ir dar mokykla ir dar nepilnametis 15-metis melinukas neraliotas žasukas. Faktas, kad veipinsim ir viską darysim. Davai, keičiu pamoką, viskas. Muzika. Ale, rimtai, TRG gerai sakė, matematika ir geografija kol kas nikart dar nebuvo, o aš jų labiausiai laukiu. Muzikos mokytai jūsų būsi šiais metais, jaunimas. Play along with the song, stay on time to pass your class. When the scrolling icons enter the box, perform the corresponding action. Match prompts, gerai, easy. How do you do, fellow kids? Gerai, dedulės, tuoj čia viską pasidarysim. Taip, speisiukas exit, continue, alt shiftas. Labai keistas mygtukas continue, bet, nu, žinot, kaip sakėt rockstarai, tais laikais mėgo viską portinti iš konsolės, tai ir kontrolus visus nuportindavo iš kažtų kontrolerių. Nu, davai, žiūrim. Kas čia bus? Čia kaip klafi bus iš VTTG, neduok dieve. Oi! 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 Nebuvau pasiruošęs dešiniam altui. Wow, senas. Čia kaip GTA San Andreas. Čia į ritmą netgi galima pataikyti. Net nereikia, nebūtinai rodiklės reikia žiūrėti. Bliau, atrodo, kažkas puoda daužo. Atrodo, puodą daužau tiesiog pagal garsą. Anangazinų gandavino bandant.
Viskas, praėjom. Papesnom, bet davai gal šimtuką pavyktų gauti, bet aš pradžioj sufeilinau tai. Šimtuko jau negausim, bet davai. Na, reikėjo ties šiam devyniai sustot. O... Muzika intensyvėja, dėdė. Žiūrėkit, gal ir šimtuką gausim? Ai, va, tuos du feilus ir jo, ir praleidom. Bet gerai, viskas gerai. That was actually on time. Great job. Iš balso atrodo, kad nustebo tėtulė, ką? Aš turiu tokią muzikanto talentą. Music is outfitą. Dar vieną outfitą kažkokį gavau. Nelieskit, blin! Kurvi žirkienai? O, karbonadais, darovą tėvai. 100 metų, dėdė. Aikitgi jūs nafik nuo manęs. Važiuojam. Dabar iš tikrųjų suprantu, kaip vienas žmogus sakė, kad perėjo per 7-8 valandas. Tu realiai gali va taip varyti nuo misijos iki misijos ir tu gan greit perėsi, ką? Kandidatas, nu davai. Klasės prezidentas. Kas čia per žvairys, blin? Ar jis vertas būti klasės prezidentu, ką? Ar prezidentas leistųsi, kad jį taip stumdytų? Stones may break my bones, but words will never hurt me. Oi, ką? What's this? Koks krindžas? Class president. Kaleidoskopai. Labas, dėdė. Ačiū, žiauriuką, bičiulė. Ačiū. Don't forget to wipe. Ir čia, bičiuliai, prieš akis matėte dvi bežionės. Prieš istorinės bežionės, kurios kažkaip laiku atkeliavo į dabartį. O, pinigėliai, kai yra jau viskas. Security apsaugos menedžeris būsiu, apsaugos vadybininkas? Mokėk, tėvai! Bibenosi! Bibenosis. Laurizai, nesiskaita, sen. Tu, jeigu tu nusipirksi Volvo V7, tu tuo pačiu nusipirks skydą nuo visų įžeidinėjimų ir pizdavojimų. Taip pat nusipirk naują barzdaskutę, nes vos nusipirksi Volvo V7, tu paduosi pardavėjų pinigus, tau automatiškai pradės aukti vešlus ūsai, tėvai. Ir iš karto grįžęs namo rasi prie durų padėtus tuos kroksus, dėdė, va taip, ir marškinukai languoti irgi bus. Ir jis sakysi, va, kažkai pilvas pradėjo kažkaip aukti, gal per daug valgų? Ne, senė, tai Volvo pasiekmė, tėvai. Tai laikykis, dėdė, laikykis. Tik tiek galiu pasakyti. Go to auditorium, pala, nespėjau pasakyti. Balkonį Ernest speech is about... speechas prezidento prasidės. Va čia tai bus nice, dėdės, davai. Pabūsiu apsaugos... Apsaugos, kas ten toks vadybininkas, ane, bliau, reikėtų geresnės uniformos ir baltos kojinės, ilgos baltos kojinės, nepamirškite ilgo. Sandalai, ne kroksai, o sandalai ir ilgos baltos kojinės, taip. Čia yra neišvengiama, visiškai neišvengiama, nepamirš vasarą šortų ir kojinių iki pusė, va būtent man, tai ką ir sakau. Volvo vairuotojo, stereotipinio Volvo vairuotojo apibūdinimas. Safe for the duration of the speech, opa, šikant. Svastika, dėdės, akura čia tikrai nesutapimas. Nu, bet nesvarbu. Žiūrėjai, apsauginių dirbsiu. Gerai, okei. Ko nesugadintų šitie debilai? Žiūrėk tu savo. Ką tu darai? Čia ne ta žodis sugadinti, žiūrėkit, jie atbėga su ginkluote net. Pasakok, tėvai, greičiau. Pasakok greičiau. Nerdai ploja. Iškelio lavonai, pizinkit, atsokitis nuo jo. Čia mūsų būsimas prezidentas, dėdės. Klasės prezidentas ir visi pristoja čia prie jo kaip debilai. Ta, geras žaidimas iš tikrųjų, eina savo. Akiniai dar trilitrinio dugnai. Ei. Jau viskas gerai, seniai nesiparink. Nestabdy kalbos, viskas bus gerai. Ei, intensyvėjo. Debiloidai intensyvėja. Ir šiaip žiauriai valdymas keistas, labai lietai sukasi vaizdas. Aš greitai net negaliu nusukti vaizdą, jeigu kažkur ir matau.
Dirbi, dirbi! VMI! VMI, come on, man! Why the aggression? Kodėl tokia agresija VMI? Va, žiūrėkit, kokiu tempu tik galiu atsukti, eina nafig. Čia žiūri pasunkinta. Pizigiši! Bežionės prakeiktas, blin. Palikit ramybė. Mūsų prezidentą būsimą. Bliavo, tikiuosi, gerai sumokės, ką? Suomių laimėtojai atrodo kaip iš My Summer Car personažai. Tai suomių laimėtojai? Aš matęs, jo, aš daug matęs šitų visų išrinktų nugalėtojų, bet bravo, nematęs, žinok. O gal ir matęs, bet neatsimenu. Opa, opa. Čia rimtas tėvas normaliai su buliaus kostiumu. Paskubėk, tėvai, maldauju tavęs. Nebeturiu laiko jau. Palikit prezidentą ramybėj. Gitanas pasakoja kažką, dėdės. Lausykite Gitano. Bliau, koks neįdomus pasakotojas iš tikrųjų. Tragedija. Aš po šito jo monologo, aš kaip tik už jį nebalsuočiau. Ai, ai, pala, tėvai, užsiklausiu tavo kalbos, bliau, visai nebloga. Visai įdomi buvo, tėvai. Viskas man pavyko, aš jį išgelbėjau. Vote for E means a vote for me. Vidas Bareikis geriausias. Opa, čikelė. Pam, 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 pam. Pavyko. Džokų respekto tik neturiu, bet man džokų respekto ir nereikia. Jeigu reikėtų pasirinkti iš ko labiausiai, iš kurios grupės norėčiau gauti respekto, tai išduokit iš nerdų gal labiausiai. Čia nerdai, man atrodo, normaliausi yra. Keistokie, bet jie gerąją prasme keistokie, o visi kiti degradai tiesiog sušikti. Tačiau per senas tikriausiai. Ai, ir VMI, atsiprašau. Girdi, žasukas, na kai kur mokesčiai balatis? Visa derama yra atitinkama pagarba vietinė mokesčių inspekcija. Vietinė, ne? O kiek yra mokesčių inspekcijų? Tipo, tiesiog mūsų šitas... Regiono tiesiog mokesčių inspekcija, ne, bet labai agresyviai ir negražiai šnekate VMI. Aš net pradu įtarti, kad čia kažkoks apsišaukėlis apsimeta valstybinę mokesčių inspekciją, bet ačiū jums už žiauriuką labai, ačiū jums labai. Taip, gerai, dėdės, žiūrėkit, aš norėčiau į savo dormitorį nueiti, pasiimti kokių nors kitų rubelių truputėlį. Plius jau temsta, laikrodžio net nebėra, jau pamokos nebevyksta. Jo, mes dar turim padaryti. Į savo šitą bendravutį nueiti, pamiegoti, sulaukti kitos dienos. Kokso čikė nėra, papam, pam, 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 pam. Gerai, nu, gerai padirbėjom, ką? Opa, kostiumuką padėjo. Helovynas. Hey, what's going on? Ačiū, ir misiją aktyvavo. Lying here, wishing I could be more like you. Yeah, whatever. But I'm cursed. Whatever. Yeah, really. Bevo geras kostiumas. Cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? Not so kostiumas. No, of course, you don't. Yeah, you're cursed. Helovynas. Whatever. What else is going on? Skulltrooperis eina nafig. Geras kostiumėlis, ką? All the prefects are at some party and the teachers are entertaining, I use that word loosely, the kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much. Come on, you'll see. Palauk, dar čia ne viskas, man atrodo, kostiumų dar netokių jaučiu, pamatysim. Find some pranks to play. O, tėvai, čia realiai misija, kur turi ieškoti linksmybių. Gerai, jaunimėlis, einam ieškoti linksmybėlių kokių, ką? Pasilinksmysim per Halloween'ą. Važiuojam. Follow links to get pranks that you can play on other students. Palauk mane, nu ką tau padėt? Ką tau padėt? Kokius prankus jam daryt? Alio? Sumušti? Kaip vyksta prankai? Ką čia man daryt? Ai, man su šituo aparatu... Sušaudi čia prankas, tipo, o sušaudžiau vaiką. Čia prankas skaitosi? Eik tu, nafig, niekas čia ne prankas, dėdės, mane gaudo. Mane gaudo. Čia ne prankas buvo. Yo, it's just a prank, bro. Come on, man. Come on, principal, it's just a prank, bro. Come on. Nušauni žmogų. Yo, man, it's just a prank, bro. Come on. Why you angry? Why you aggressive? It's just a prank. Kodėl jie prie manęs lenda? Pala. Ne, man reikia pabėgti dabar, biškį sušikau reikalus. Mėlinė tau duoda mini side questą, bet kaip juos aktyvuoti? Nepavyko man pirmai aktyvuoti. Gerai, pala, pabėgim visų pirma. Tada aktyvuosime side questus ir padarysim kokį pranką. Bet debilai, blema, intensyviai gaudo mane. Pala, einu į mokyklą, man atrodo, ten saugiau bus. Ai, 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 palaukit, gi debilai. Ašgi pranką noriu padaryti kam nors, bet stokit.
Pala, lendam į kokią šiukšliadėžę ar kur, pasislėpsim, bus geriau. Jis, pažiūrėkit, sakot, lėtyje? Gal ir lėtinu, bet jau tikrai turi užsispyrimo gaudyt mane. Huh. Iš ragatkės piso vaikui pranksteris didysis, o tai čia ne prankas skaitosi, ką? What the fuck, kaip jis žino, kad aš čia? Kaip jis žino, kad aš čia? Jis manęs jau nebematė. Žiūrėkit, ir moliūgų yra. Didžiausias moliūgas, aišku, dabar su šito kostiumu po mokyklą bėgioja. Gerai, žiūrėkit, aš einu atru... Ai, aš čia būti iš vis negaliu, blembo. Gerai, palaukim. Palaukim, net vokelis iškryto. Sio, dabar pyzdam iš mokyklos. Va, ekstas yra, varom pro čia nesvarbu, laukia mes būti galime. Viskas gerai, feska labas. Va, dabar dirbam. Na, pasak. Galiu, galiu. Ne! Kodėl? Nu ką tu darai? Tai kuriuo mėgtuku aktyvuoti jo sidequestą? Aš gal... Spaudžiu altą, niekas. Spaudžiu R, pačiumpa tada. Jau, hebride. Zdarova. Ne! Tai kaip aktyvuoti šiftą, paspaudi kalą į snukį? Paspaudi R, pačiumpa. Spaudi altą, nieko nedaro. Nu what the fuck, tėvai. Gerai, pala. Prašau, dėdė. Nu? Kaip aktyvuoti misiją? Kaip aktyvuoti sidequestą? Taip, kaip man jam padėti? Enter, spaces? Shiftą bijau spausti. Kontrolas? Altas? Niekas nieko nedaro. Kažką laikyti turi, kad ten būtų jiems... Ai! O kaip... Va! Ačiū, Dave, ačiū. Bliau, net nepagalvojau. Viskas. Cost 3 students to each. O, paniežulį turim sukelti studentam. O kaip tai padary? Ai, va. Nu, davai. Haha, oh my god, sukėliau niežulį, koks geras prankas, seni pizda, kaip juokinga. Wow, net tam bičui tu darai. Va, eik tu savo, koks geras, wow, kaip jų kvatojuosi. Dabar niežulys kamuos žmonės, oh my god, nu. Tai viskas, padariau tą tavo pranką, ar čia tipo vėl galim daryt? What, you look like a moron, sakė? Kodėl jis mane kvailiu išvadino? Tai kas čia vyksta? Find some pranks to play su... Ko tu gaudai mane? Kas tau yra? Prie kokie narkomanai, aš nesuprantu. Idiotizmas kažkoks. Headbuttas, bitch. Fuck you, guy. Visas, važiuojam. Geras, Lukai, geras. Linksmas, linksmas žaidimas. Bet dar matysim vėliau. Dabar tokia ir misijų įvairovė didesnė atsirado. Visai įdomias misijos, va Halloween'o misija kažkokia nestandartinė. Paprankink kažkokius vaikus tiesiog. Taip, nu, vyru, kaip dabar jau normaliai susikupėm. Padarom viską kaip reikia. Davai, ieškom prankų, paprankinam kažką. Wow, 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 atsiprašau, vyru, kai atsiprašau. Einam į kitą teritoriją, čia nieko nėra kol kas. Sveikas, Elmomas, vykutis. Cheminį vienetai. Ačiū, dėdė. Už pasakymą, ką reikia daryti. Nu, pasakot. Atsiprašau, kad pirmai stumtelėjau tave. Hit 3 students with sting bombs. Easy. Easy, tėvai. Tai čia Halloween'o tokia tematika, ne? Vadavai iš tuos debilus greaserius. Apmėtom. Ok, du yra. Ir va, opa. Daugiau galim, galim daugiau. Man negaila, aš visus galiu sumėtyti, jeigu nori. Tik svarbiausia, kad mūsų stulpelis neužsipildytų. O, žiūrėkit, nepuola, o išsigandę bėga. Aš manau, kad aš tas visiškai nebugovas Masterpiece game'as užsibugino. Kodėl? Kodėl daugas užsibugino? Labai viskas gerai. Jokio bugo nieko nebuvo. Nebent kalbė apie pirmai, žinai, kadangi dėlėjus yra, gal tu pavėluotai rašai. Nu, zdarova. O, Davis. Light Volcano 4000 near some students. Wow! Volcano 4000? And press to light and drop. Wow! Wow! Seni, koks prikolas geras! Oh my god, rizikuojame kitų mokinių sveikata ir gyvybė. Oh my god, kaip juokinga. Viskas? O, vos neužmušė mokinio. Oho, seni, geras prankas. Važiuojam toliau. Kuo daugiau tokių prankų, bičiuliai, čia yra žiauriai fun. Labai juokinga ir šmaikštu, juokinga, kuokinga. Toliau. Ir visi Jimmy'o nori, ne? Apkiaušink 3 studentus. Nu, davai. Viena, tas, kuris nori, kad apkiaušinčiau, jam pačiam kiaušą paleidau, įsivaizduojat. Aš nežinau, kaip perjungti taikymas į kitą... Opa, į kitą personažą.
Nu ką, vienas prankas liko, dėdis. It's just a prank, bro. O tau patinka šitas grajus, kad taip visi filosofiškai atsakai, nežinau, ar streaminsim, pamatysim, ar streaminsim. Aš pradžioj taip sakiau, dėdė, nes aš nežinojau. Aš iš karto daviau žmonėms suprasti, kad nėra taip, kad mes jį pradėjom ir mes tikrai jį tęsim. Nes aš iš karto taip sakant apsidraudžiu. Kad jeigu man nepatiktų, aš nebūčiau prieš tai prisibazarnęs, kad mes jį visą perėsim. Tai žinai, toks taip sakant, kuklus apsidraudimas tiesiog. Ir viskas. Tai šiaip patinka grajus, jo, patinka, patinka. Ir streamo pabaigoje nuspręsim, pasižiūrėsim, kaip kas, pažiūrėsim, kokios dar misijos bus, kaip kas toliau. Opa, zdarova, palaukit, nelyskit, nelyskit, leiskit man, oha, Marbles, trip student, gerai. O, save pasitripinau, tėvai, aš pasitripinau save, va, gerai, nice, peileris 3000. Trip one student, taigi gerai, patripinau, kas yra. Patripinau. Tik žiūrėkit, pargriuvo netgi du. Viskas, the big prank. Nice. Zone the Vivian Halloween night, sleep and you'll lose your chance to complete it. Gerai. Kas čia per big prankas, didysis prankas, dėdės? Nu, davai. Varom padarysim didįjį pranką. Atrodo įdomi. Bet jeigu nueisiu miegot, kaip prašė, neteksiu galimybės šitą pranką padaryti. Po to ir žiema bus, tai labai gražiai atrodo žaidimukas, bet man kaifas nuo žemino aplinkų grajuose. Žeminės aplinkos grajuose biškai toks, taip sakant, nestandartas yra, tai jo, man irgi būna kaifas. Ypač jeigu žaidime, žaidi, pavyzdžiui, vasarą ir pyst atsiranda atkarpa, kai žaidi žiemą, tai visiškai kitas spalvas įgauna žaidimas. Pavyzdžiui, tas pats The Red Dead Redemption 2, irgi. Su pusė mėsa pamaitinsime šunį. Ir čia prankas, tipo, ne? Nu gerai, davai. Jo, suprantu, šuosiu negaluos, prividuriuos į kambarį mūsų kažkokio bičiuko, ne, ir tipo bus prankas. Protect Gary from Chad. Chadai! Palik Gary ramybėj! Iš kiaušo gausi, tėvai! Ateik čia! Gary, bleo, Gary pačiupau, pala. Sudaužom tą debilą. Bet tai kai kietas mūsų bičiukas, bleo, tikrai kovinės patirties daug turi. Žiauriai gerai kapojasi, visus realiai sukapoja. Nu, gaudik tą šunį, dėdė, dirbam. Nu va, supūsę mėsą šuniukas valgo. Jami, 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 okei. Okay. Apsišiko šuo. Supratau, paimsim šūdą. Išmatas, išsitepė truputėlį rankas. Okei, okay, ir šūdų maišelį padėsime prie durų, ne? Leiskit atspėt. Įčia į mokytojų kambarį. Paėmėm šūdmaišį ir padėsime į mokytojų kambarį. Pala, tėvai. O, ai, negaliu. Negaliu su maišeliu važiuoti, gerai, paėmam atgal. Ačiū labai. Nu, dėdės, koks bus geras prankas. Ką jau sveikas, sveikutis. Sveikas, dėdė. Sveika, kas atėjote, bičiuliai, visi kiti. Dėčiau skubą. Smešinam like mygtuką, bičiuliai, kas dar to nepadarėte, būtų labai labai didelis ačiū. Ypač tie, kam patinka šitas žaidimas, dėdės. Jeigu jums patinka šitas žaidimas, paspauskit like mygtuką, parodykit, kad patinka. Taip aš žinosiu, kad jums patiko ir net nereikės nieko spręsti, ar jį tęsime, ar ne iš karto. Pasižiūrėsiu į laikus, sakysiu, žmonėm patiko. Let's go, važiuojam toliau. Viskas. Gražus kostiumai, jaunuoliai. Bet mes einam padaryti the big prank. The best of the best prank. The tier list S. The best of the best. Mokytojų kambaryje padėsime šuns šūduką, įsivaizduojat? Čia tai prikolas. Bet nepamirškim to, kad mes dabar mokykloje būti negalime. Mes tai turime padaryti galimai slaptai, bet kad čia nėra nei vieno prižiūrėtojo apsauginio, nieko nėra. Viskas, prašau. Pull the fire alarm. Gerai, kur fire alarmas? Va čia. Tėvai, nu žiūrim, kas čia bus, ką? Pasitraukite bilietų. Padegė maišelį, stovi ir žiūri. Čia mokytojas? Kas čia per apranga? Visi svajojame, ką nors panašaus iškrėsti nemėgstamai mokytojai. Bliava, ne, aš tokių dalykų nesvajojau. Aš tokių dalykų ne. Ok, dabar mokytojas, man atrodo, truputėlį galimai yra nepatenkintas mūsų šituo prenku. Aš nežinau, nesu tikras, bet man atrodo, įprastai žmogus nebus patenkintas, kai jam tenka sutrypti degantį šūdų maišą. Tai tiesiog tą progą mes paprikolinam, ok, buvo linksma, bet varom pasnausti. Jau viskas, gana, bičiuliai, gana. Jau ir prižiūrėtojai, apsaugos darbuotojai lenda. Ir Helovino naktis beje tęsiasi. Čia vis dar vyksta prankai visokie, tai pyzdam greičiau į vidų, kad niekas mums nepridarytų nesąmonių kokių. Sio, viskas. Gerai padirbėjom, buvo puiki naktis. Šiaip linksma šitoj mokykloje, galiu pasakyti, bičiuliai. Labai linksma. Šauni mokyklėlė. Paulytė, labas, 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 labas. Taip, gerai, bičiukas miega. Žadintuvas nuskambėjo, tėvai.
Labas rytas. Gražuolė pabūdo, kostiumo neteko. Kur kostiumas dabar? Saugomės žaidimuką. Ką čia, chapter 1? Pala, parodys mums dabar koks chapteris. 5%, gerai, whatever, man. Pala. Chapter 1, Boys Dorm, Halloween pra... Chapter 1, o kiek tų chapterių čia iš viso yra? Kodėl mes taip atrodo tiek misijų padarėm ir vis dar chapteris pirmas. Puikus prankutis, reiks panaudoti šitą. Jo, jo, seni, čia žiauriai geras, belekok. Visiškai, tikrai, aš irgi manau panaudosiu. Ei, davai, aš į pamoką noriu. Matematikos pamoką, negariui padėt. Nenoriu aš tam debilui padėt, dėdės. Ai, šeši chapterį, tai tada logiška, jo. Davai, tėvai, į matematikos pamoką. Palaukiam pamokos? Ne, bet ilgai reikės laukti. Wow, wow, kas čia vyksta? Pasižiūrėkit. Kalasi su prižiūrėtoju kažkokiu. Ai, tu nafik. Čia visiškas vandalizmas vyksta, čia tragedija. Gerai, varom, padėsim Gariui, tada palauksiu matematikos pamokos kitą kartą. Pamcės dar nėra, matot, neturiu kur varyt. O. Žiūrėkit, biškį bičia stresuoja, kažką gal prisidirbo? Atsipalaiduoju, žmogau, kas tau yra, čia prisidirbo, blembavis. Nenoriu išeiti iš čia. I'm thinking bigger picture. Ei, Laurizai, aš ką tik pižamą nešiojau. Ačiū, berniukai, Šrekai, kad ir ką reiškia tavo žinutė. Ačiū, žiauriuką. Laurizai, aš nešiojau pižamą, bet dabar automatiškai mum pakeitė po Halloween'o į šitą uniformą. Aš bedesas, patikėk manim. But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl. You're full of it. So you keep telling me. Look. Now come on, I promise you, after this, things are never gonna be the same again. Wow, čia užhypino dėdės, ką? I should have stopped taking those pills ages ago. Yeah, right. Whatever you say, Gary. Čia užhypino dėdės, įsivaizduojat, bram, seni, patikėk, padėk man ir tu neįsivaizduoji. Tai pakeis tavo ir mūsų visų gyvenimą, tai yra kažkas nerealaus, seni, būtinai ateik. Ateini, o ten visiškas šūdas, va šuduką prie durų padedi ir padegi, ohoho. Va čia tai pakeis gyvenimą, nu bet pasižiūrim. Gal dabar jis viskas normaliai, čia labai gerai viską kažką sumastė. Garis tikras Trevoras iš GTA 5, ne. Į tą pusę dėdė, bet Trevoras yra kito lygmens psichopatas. Šitas dar toks biški švelnesnis, galima sakyti, bent jau kol kas. Yo! Wow, tėvai, what the fuck? Užsiundė mane ant šitų debilų. Skemas ir dar žiūrėkit, pamoka prasidėjo. Nu gerai, tėvai. Na, man pačiam smirda, seniai negaliu muštis. Sting į bombų pridėjau. Neimtos riedlentės, beproti. Šiaip tai blokas yra šitame žaidime, nepamirškime to, kartais galime ir blokuoti, kai mus daužo, pavyzdžiui, gan labai protingas dalykas būtų. Ir žiūrėkit, nepuola po kelis. Čia kaip per Assassin's Creed būdavo. Kažkuria dalį, nežinau, gal ir per visas, kur tipo sustoja grupė priešininkų ir po vieną. Tik puola po vieną. Vienas atidaužo, okay, tu sumuši tą vieną, ateina kitas, tada kitą atidaužai. Opa, pa, dėdulė, kas vyksta? Oh, damn, boy, WWE, viskas. Padariau, ką reikia. Sustingam su Gariu Rusija. Gerai, einam pažiūrėsim, kas Rusija gero. Jo, šitas palyginu su Trevor Angelėlis, jo, tikrai taip, geras palyginimas. Nu, laba diena, find your way through the basement. O, kokia muzikytė. Kas čia vyksta, ką mes čia darysim? Wow, pirmą kartą esu šitos mokyklos Rusija. Anksčiau nebuvo uždarytas keidžas. Tai reikia jį atrakinti, tada sakyčiau, ką tėvai, nemanai gari. Einam ieškoti, kur atrakinti, o net nereikia atrakinti, mes galime perlipti, va taip va. Tuoj, tėvai, nesiparink, žiūrėk, svirtelę palenkiam. Keidžas atsidaro. Tiksliau, durys atsidaro, keidžas, tai viskas gerai, mes perlipti galime. Gera misija čia. Nu, kol kas atrodo gera, ką? Tas garis paskui ką darys? Sakysi kaip Trevoras? Okay, sveikas, auksiniai čigonai. Ačiū už info, pasižiūrėsim. Jo, aš manau, kad šitas bičiukas turėtų koks nemesis būt. Pagrindinis blogiukas, antagonistas. Vienintelis toks išsigimėlis, blem. Pala, tai ką man, suplyta mes dabar? Pala, mano slingshotas su optiniu taikikliu? Pala. Okay, nusitaikom. Pizė, hebra, su rodyklė turi įjungti va tokį taikymas. Jūs įsivaizduojat? Gerai, jūs įčiau. Nevykėlė, viskas. Su rodyklė į viršų. Įsivaizduojat? Kosmose, kur damagis
O, ai, kaip tas Telltale žaidimas, šiaip nieko gero, nieko gero, dėdės, aš manau, Alku man pritars. Nebuvo tragedija, bet kaip Telltale Gamesams, tai prastokas variantas, tikrai prastokas. Gerai, tu, ai, palauk, kažką paleidau, padariau, niekas, kažkas įvyko, ne? O, gerai, šliaužiam, C. Opa, pasižiūrėkit, kokios mechanikos telfo. Kosmosas. Visiškas kosmosas, dėlis, 2006-2008 metai. Va čia tai geimas, ką? Tikiuosi, The Wolf Among Us nesugadins, blevo neturėtų, manau. Matai, ten kita tematika, jau žinomas veikėjas, tai tik gerą istoriją padaryk ir viskas. O tas Expanse, tai kažkokia keista istorija netgi buvo. Seni, ko tu nepraunini? A, žiūrėkit, bet kur tai praunint negali? Tik tai, kai reikia tau. Supratau. Geimas sukurtas grinai tiem, kas matė serialai, tu nematai, tai nėra tolko žaist. Va, irgi geras argumentas. Nes tau tie veikėjai galvoji, what the fuck, kas čia, kas ta veikėja, kas ta veikėja, kas tas veikėjas. O jeigu serialą esi matęs, tu pažįsti tuos veikėjus, tau kaip tik įdomu, kas nutinka toliau. Jo, labai geras pointas, jo. Nu, ką toliau reikia padaryti? Find your way through the basement. Ai, tai čia tokia užduotėlė. Nu, ką čia mums reikia padaryti? Gesintuvą reikia, užgesinsim kažką. Pečiuką užgesinsim, kad šalta būtų mokykloj. Keep spraying until the furnace cool down. Gerai, gerai, pala. Purškiam. Kaip CJ'us, blemo, kai tą bandė išgelbėti Denise. Iš misijos, kur degė gangsterių namas. Gerai. Žiūrėk, čia ir skambutis vietoje yra. Gal galim to pačiai pamokyti užsukti? Rusijo koks nors ten prižiūrėjimas, nežinau, kokia čia pamoka. Galėjo geriau Batmano trečią sezoną padaryti, jo tai to Expanse. O tai Batmanas irgi Telltale tipo skaitosi. Telltale šitų games kuriejų. Suspardyk visus moliūgus? O, galėjau suspardyti moliūgus? Būčiau mielai tai padaręs. Per vėlai tik pamačiau. Labai tingiu dabar atgal eit. O, blema, kažkokia arena, dvikovai bus. Nebus koks bosas. Skylė. Separates the men from the boys, the wheat from the chaff and all that nonsense. Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line? This is where I stand up to you, my friend. What are you talking about? I know you hate me, Jimmy boy. O, tai patikėk, aš tas tikinčiu. Kaip galima jo nenekęs? Don't play innocent with me. Jungle King. You run this school, I want to run this school. Gerai. Tarzanas prieš voverę. Ar kokie ten dar yra, dėdės? Tarzanas prieš beždžionę. Kalbant apie beždžionės, aš matau beždžionę. Berniukai ir kvailiai. O, sen. Aš Russell'as. Aš būti good. Good boy. Nu, gerai. Russell wants. Koks vengeance, debile? Aš tau sumokėjau. Aš tau žaidimo pradžioje sumokėjau, ką? Okay, boss fightas, dėdės. Boss fightas, tėvai. Pala, kaip man čia su juo kapotis? Kas yra, Russell'ai? Dar ne tokiu savo gyvenime atkirtęs esu, debile. Jungle King, baby, come on, let's go, let's go, let's go. Va, tau dar pastumysiu aš tave, tėvai. Eik tu čia. Literali bežionė. Pasižiūrėkit. Žiūrėkit, galiu čatą skaityti ir jį daužyti. Ką veikia, džiūrovėliai, ką? Ar jau paspaudėt laiką? Gerai, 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 pala, pala. Uik tu, nafik, tas smūgis net blokas nebepadeda. Opa. Viens, du. Opa. Ou. Ramėgis, tu bicepsų ištižus jų nerodik, tėvai, gerai? Šiaip žiauriai nepatogu, taip šiftas paminti su kairiu pirštu. Asu! Su kairiu mažyliu, eina savo kaip nepatogu, bet nieko, tuoj turėtumėm priveikti, bet blemba ir man gyvybių nebedaug. Atsargiai, tėvai, opa! O, visiška bežionė! O, mano stuburas, tėvai! Mano stuburas! Opa, užlenkiau, dar suspardom, nafik! Demonijos sveikutis, dėdė. Sveikutis. Kada Jungle Kinga, dėdė? Jokiais būdais. Jokiais būdais. O, Andriau, pamini mano komentarą, kai filmai šitą ždimą 14 metais. Va, tai reiškia 14 filmavau. Esu prišikęs daugiau šūdo, kuris turėjo daugiau smegenų, nei jis? Wow, čia tai žaidimas, dėdės. Tai va, dėdės, taip ir yra antagonistas pagrindinis. Čia mūsų žaidimo priešas bus. Apsimetė tik draugeliu idiotas.
Hurt, yeah? Hurt. Look, I never said anything good, about my mom brain or farmyard animals. You did it? No, but I want you to stop bullying weak kids. Why? Because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him Buchenoidas, alone. Dedas. Okay, sorry. Bad Russell. Visiškas bežioniukas, bet nepiktybinis, bičiuliai. Damagui pasiūlai gerą žaidimą, lauki porą metų, damagui pasiūlai VTTG stilių žaidimą, kitą dieną jau streamins. Nu taip, karibai. Supuvęs vagūnas. Chapter 2, Rich Kid Blues. Rich Kid Blues, geras pavadinimas. Birka kaklis, tikrai tai, bet nepiktybinis. Rastas nepiktybinis, tai tikrai. Aš ant jo nieko blogo nelaikau, dėdės. No, sir, I never pugilized in my life. Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals. No, I never said that. Well, I listened to things, Hopkins. Skiriamas dėdės, aš nieko panašaus nesakiau. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility. Kur matematikos okay, pamoka? Sir. Kiek aš galiu jos laukti, dėdės? That guy that beat up Russell. Jo, jo, supyzdau Russell'o, kas yra. We like to box, the noble art and all that. Boksiukas. Down by our gym, in old Bulworth Vale. We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you. Yeah, whatever. Whatever, man, come on. Šūdžiau, blemba. Jeigu galėsim, pasiboksuosim. Man naujų judesiukų tikrai reikėtų. Na, žiūrėkit, dabar palaukim pamokos. Aš jau pasilgau, noriu kokios užduotėlės. Galbūt dabar bus matematika, nes blemba dar nei kart nebuvo šiandien. Tai padirbėkim. Kodėl skleidė informaciją, melginga, kad direktorius antikiavo su fermos gyvūnais normalus? Aš nieko panašaus nesakiau. Ir čia būtent rimtai santykiauja, tipo, su... čia toks gandas ir yra, nes jis nepasakė tiesiogiai, kas per gandas. Kas yra, ko čia dabar bėgioji? Narkomanai, paranoji, kaip lema, bičiui pabėgioti negalima po mokyklą. Ar savaitgaliais 5 kem kelies išpratėjai, gal Random Gangsta Dodge, nejuokauk, dėdė, ne, jokiais būdais, absoliučiai ne. Gerai, toliau važiuojame ir turime art, nu kodėl, nenori aš to meno, tėvai, kur matematika? Math, come on, man. Čia nėra, kad pamokos pagal tą sąrašą einat matematiką tada paskutiniai vietoje. A ne? Nes man sakė šiandien žiūrovėlis vienas, kad matematika ir geografija pačios rečiausios pamokos. Aš taip noriu, dėdės, pažiūrėt, kokios užduotys bus matematikos. Čia pažiūrėkit, nu, pizduliukus kažkokius paišyti reikia. Nu, kas aš, debilas koks? Ką jūs mane laikot idiotu? Čia nėra lengviau, va, svarbu nesutikti šito šūdo ir viskas, va, po gabalėlį karpom ir visio. Nu čia labai neproti... Ai! Trintukas prakeiktas atsimušė. Gerai, biški, paspartinam tempą, dėdės. Turime paspartinti labai intensyviai. Ką ranka daro? O, paranka sufrizino laiką, tėvai, viskas. Viskas, realiai padarėm, ką reikia, visio. Kaip galima nuėti matematikos protų nesuvokiamą? Man tiesiog smalsu, dėdė. Prikolas bus. Bus prikolas, kai penktoko lygio užduočių aš neišspręsiu. Nes aš manau, kad ten lengvas užduotis tikrai. Yes! Vėl tas pats portretas. Visiškai tas pats portretas, dėdės. Tau gal dailės pamoka nepatiko mokykloje? Patiko tik tuo, kad buvo labai lengva, bet šiaip nepatiko man. Yes. Dvi pamokos įveiktos. Tomai, labas vakarėlis, dėdė. Kisa, Giron, you get 50% health bonus. Davai, mergytė kokią pabučiuojam. Nu, pabandom, va. Plečia gal per jauna truputį. Pabėgo. Čia ne mergytė, žiūrėkit, negalim pabučiuot. Ką? Uik, tu savo galvo, užpuls, blemą, pasakiau, jie. Yeah. Gerai, žiūrėkit, kokia mergi... Žiūrėkit, sakyt, kvastukas pareina kažkoks. Eik, nafik, atstoktų nuo manęs žvairį. Žiūrėkit, pabandom pabučiuot. Galiu pabučiuot? Labas. Kažkoks keistas buvo pokalbis, bet jau būnė. Nežinau, kaip čia ką bučiuot. Oh! Direktorius, mes su Damagio būdus tais firmos gyvūnais antikėjom, nėra čia ko slėp. Nu, direktoriu, prašau čia savo tų erezijų neskleisti, aš jūsų nepažįstu, aš pirmą kartą iš viso girdžiu apie tokį direktorių kaip jūs. Jūs esate sergantis asmuo, kreipkitės į tam tikrą įstaigą specialią ir prašau atstokite nuo manęs. Gerai, su visa pagarba, direktoriu. O gal net girbė pagarbos, prašau liaukitės, jaunuolį. Vabalai, ačiū už 5 euriukus, gerą vakarą, kokie vedėjo santykiai su sportu, ar domiesi kažkuo? Ačiū, vabalai, sveikutis, dėdė. Ar domiuosi? Domiuosi UFC, Mixed Martial Arts, taip sakant. Boksu domiuosi, irgi žiūriu pačias didžiausias bokso kovas.
Džymą lankau pats, bodybuildingu irgi domiuosi, powerliftingu, strongmenais domiuosi, strongmenų varžybas irgi pasižiūriu, tai va, pas mane tokie, kas liečia sporto domėjimais. Ir aišku, šachmatai faktas irgi dėdė, šaškės tiksliau, ne šachmatai. Šaškių čempionas vaikystėje kadaise buvo, pirmoje klasėje buvo visiškas klasės vierchas. Gerai, varom. Į mergaičių, ne, blema senimą, atrodo, čia mums nereikia. Pamoka, davai varom dar į pamoką. Pala? Jau, vyrukai, tuoj, nu, palaukite, ponas. Palaukite, ašgi netyč, aš net nespėjau į pamoką, žvairytų. Iš karto čiumpa už galvos, nu, nenormalu. O kaip šaškės, šachmatai, ko kroketas ir visas kietas sportas, tai va, šaškės pirmai paminėjau kaip tik. Šaškės, jo, geras dalykas irgi labai. Labai skatina sportuoti smegenis. Gerai, nu, palau, tai kur pamoka? Ai, ten džymas koks nors bus. Jo, ne, nafik, į džymą tai net neįsitingiu dabar. Velniop tą džymą. Einam ieškoti užduotėlių. O gal galim normaliai mapą atsidaryt, va. Su left altu zoominam. Taip, žiūrėkit. Žvaigždutė yra kažkur prie dorm. Prie bendrabučio. Kažką praleidau, man atrodo. Pasitraukis su tais sidequestais, durneliai jūs, blin. Aš pagrindinės užduotis noriu daryti. Jeigu tave pagalvo nuvesti tiesiai į pamoką. Ai, nuveda tipo į pamoką, tai gerai, gerai. Bet šiuo atveju ne, aš manau, ten džymo bus pamoka, tai ne, mes norim matematikos, bičiuliai, arba geografijos. Įdomu, kokio sunkumo ten geografija. Matematika, tai kiek atsimenu, ten tokie penktoko lygio uždaviniai, gal net pradinuko. Tai smalsu tiesiog, smalsu. Character sheets, bičiuliai, ar jūs pasiruošę? Aš esu pasiruošęs. Mepas tai kaip San Andreas spalvomis. Jo, nu, matai, tų pačių kūrėjų, tai ir mepas toks pat. Galima sakyti. Nu? Vėl pavogė kažką, Melvinai. Melvinukai, kas nutiko? Bičas pieštuką už ausies užsidėjęs, ar ten rėžiklis. Oh my god! Pys nori tavus damagį šachmatų streameris 14 žiūrovų būtų. Oi, vykintai, aš manau daug būtų, bent jau pirmą streamą. Sakytų žmonės, what the fuck, seni šachmatų streamas, tikrai reikia pasižiūrėti. Lėma, kaip sudėtingai bičia šneka, ką? Menininkas. Questa. Kas tie grautai? Gameris, tipinis gameris, dėdas. Kokia pamoka tau labiausiai nesisekdavo mokykloje? Matematika, Lukai, matematika labiausiai. Be konkurencijos. Visiškai, absoliučiai be konkurencijos. Recover Melvin's lost character sheets. Nu gerai, davai, einam paieškosim. O Andriau, ko tave taip traukia į matematikos pamokas? Šiaip noriu pasižiūrėti, tiesiog for fun. Noriu pabandyti išspręsti matematinius uždavinius pirmoko. Sveiki, vyrukai. Melvino daiktus atiduokit, gerai? Be problemų, tėvai. Bičiuliai, vos nesičiaudėjau, sulaikiau čiaudulį, eina savo. Pizda būtų buvę. Ir reipas būtų tiesiai į mikrofoną. Au, mano kiaušai! Žasinė tu! Ai, viskas čia toks žaidimas ir buvo, gerai. GNG sindikato character sheetas, gerai, supratau, taip, vieną turime. Bliavo tai žaidimukas, ką gauti kiaušus, wow. O per gym video atsakėjai, kaip saugiausia atlik šaškių pratimą, bliavo senė, taip išsiplėtė tie visi klausimai, atsakymą aš turėjau labai daug iškarpyti, nes beveik valandos trukmės vidosikas gavosi. Tai turėjau nukirpti iki kokių tram kelių minučių. Atstokit, desinėt, ką tu darai, blin, nuo manęs bėga. O kaip man jį pagau dabar? Suriedlente gal? Davai, varom, pagausiu. Dievai! Pargriuvo, daužoms, eik tu nafik, pats pargriuvau. Tėvai, bau, gaudi, bliau, kaip aš nepripratęs dar prie valdymo, kur mano slingshotas, tėvai? Net tą šaunį. Opa, pargriuvo narkomanas. Viskas, nu ką tu darai? Ką jūs pristojot prie manęs, aš žmogui gero noriu, aš jam noriu padėti. Sveikas, mažylis, sveikas. Geimas geras, jo, geras. Prikolnas labai geimas. Kad ir susenęs jau toks, bet bliau, kažkaip netrukdo tą senatvę visiškai. Bet sakau, jeigu moderniais laikais tokį geimą išleistų su moderniu valdymu ir taip toliau, bliau, turėtų geras būti. Bet labai jautrus dabar laikai, tokie visi bulinimai tikrai nepaeitų lengvai. Nu, jaunuoli, ką čia darai? Pala, neturim ko nors jokingo, ne? Atiduodi, beisbolkį, kepsloką paspaudžiu. Padėk man, nerdai, žiūrėkit, nerdas man padeda. Nice. Va taip, su nerduku, su pizdom tą debilą. Daužo, stogu,
langu į bulintojų. Davai, varai, nerdai, bet tai kai smugiukai nerdo, blemba irgi treniruočio apturėjęs kokių bokso. Žiūrėkit, nugarą laužo tiesiog. Aš tai tragiškai daužausi visiškai. Turi? Ačiū. GNG character šitas, viskas, liko vienas dėdės ir važiuosime. Kirminai beveik iškirsti. Intense game, you know, it's not an easy game. Jo, nors kartą pagaliau kažkas padeda ir kad nerdai padės. Man čia yra staigmena, bičiuliai. Bulirėmiai galėtų padaryti jo, arba bent jau antrą dalį galėtų padaryti. Antrą dalį, nes šiaip buvo visokių kalbų apie Bully 2, bet daug kas abejoja, Rockstarai darytų Bully 2, nes sakau, labai jautrus laikai. Gali biški nepaeiti. Labai gali reikėti apriboti. Nors, GTA 6 jau čia irgi nebus labai jautrus, tai ką žinau. Gal Rockstarai nėra tie, kurie bijo? Jautriais laikais kažką labai nejautraus sukurti. Tai šiaip jo. O gal kažkada ir bus Bully 2? Kodėlgi ne? Daug žmonių nori. Labai daug žmonių nori. O jetu, kiek aš girdėjau, visokių prašymų, visokių zizimų, verkimų, kad Bully 2 jau tiek laiko nėra ir taip toliau. Tai žodžiu, dėdis. Gerai, atvykome į dar vieną vietą. O, čia jau rimčiau kažkas. Net kacyną minigavom. Devil 666 LT labas. Jo, Valko, aš ir kažką lyg ir atsimenu, kad kažkas turėjo būti lyg ir, tie gandai visokie buvo, bet kaip ir jokių po to žinių nebuvo. Tai nežinau, ar nutraukė tą kūrimą, ar kas ten per velnios, ar atšaukė. Tiksliai nepasakysiu. Viskas! Turim viską, ko reikia. Let's go, labas vakaras, Roberta, labas. Vyksta ir gimtadienis 19 mano. Pala, vyksta ir gimtadienis 19 mano. Tai šiandien ar 19? Pala, kelinto, šiandien 17. Tai Roberta, šiandien tavo gimtadienis ar 19 dieną, nelabai supratau. Na, jaunuoli, Melvinai, viską, atgavau tau tos dokumentus. Huijomentus, duok pinigus ir atsiknis. Viskas, davai, skirstome. $10 gavau, ne? Lema, čia praturtėsiu. Jo, taip, $10 gavau. $10, bičiuliai. Nu, kaip 15-mečiai smelinukui, tai šiaip čia labai gerai. O, papa. Dėdės mini mapė H raidė, kas tai? Ar Mr. Scrabble, koks ten Scrabble, Scratcher kažkoks tai direktoriaus pavardė, neatsimenu. Dai, gal pamokėlę kokią? Po 4 jau pamokos baigto, šiaip pamokėlių nebebus. Jo, tai čia gan retai palyginus vyksta pamokos, plus labai daug tų dalykų yra, tai labai, taip sakant, įvairovė tų pamokų jaučiasi. Neprailgsta, neatsibosta ir taip toliau. Tai kas ten per H raidė pogalais? Spausta mapą žvairį. H raidė, kas tai? Negalim kažkaip pasižiūrėti. Koks keistas mapas. GTA animuota, animacinis variantas, žiūrėkit, GTA mapas grinai. Gerai, pofik yra mums. GTA, ne GTA, varom prie tos H raidės, man labai smalsu pasižiūrėti, kas ten gero yra. Žiūrėkia H raidė. Gal kokia įdomi misija bus? Gal koks upgrade'as, gal H? Ai, žiūrėkit, eisim į futbolo tą stadioną gal? Hobo, va, ką reiškia H raidė. Bet aš jokių tranzistorių, man atrodo, neturiu. Mes turime rinkti tranzistorius, kad Hobo mums duotų, suteiktų tam tikrų pamokėlių. Ir išmoktumėme dar geriau ir galingiau kovoti. Gerai, tai einame į mokyklą tada. Čia kažkokia žvaigždutė mokykloje yra, kažkam padėsim gal. Homeris ne Hobo, blema, ten toli gražu ne Homeris, dėdė. Ten tikras Hobo, su karinė patirtimi, tai čia blogiausias variantas. English. Ai, gerai, misija, bet galvo, ei, dar anglų kalbos pamokosgi bus irgi. Jei yra raidė, reiškia, yra misija. Bet ta misija bus, kad tau gauti kombat treiningo, tai pofik yra. Ramiau, nerėkauk, dėdė, nerėkauk. I speak English. We want to try some English skills, you know. But just a mission, this is not good, don't lie. Sunkios anglų pamokos bus? Nemanau, dėdės. Oh, what the fuck? Išsitaškė vanduo, eina nafik. Gerai, net prasibūdinau, dėdės. Koks skirtumas išmesti tą debilą ir viskas, koks man skirtumas? Važiuojam. Pasižiūrėsim tą misiją, nesiparinam, dėdė. Tų misijų čia yra į valias, mes galime pasirinkti, kurią misiją norime vykdyti, tai nesiparinam. English buvo parašyta, bet geografijos žemėlapis. Nu, tiesiog žemėlapis, kuris dažniausiai naudojamas geografijos pamokoje, o ne anglų kalbos pamokoje. Bet tebūnie. 34 bičai?
Šitam bičiui 304? Prima, atrodo kaip pem. Kelintą kartą pereidinėjai bulį vieną, pirmąjį kartą justelį. Aš jo esu labai nedaug žaidęs senais laikais, kokiais 14. Gerai, seni, mokykloj. Negerk skočio, idiotis. Blin, godai, sveikas. Atiduok, aš sugersiu. Net mokytojui padedam, įsivaizduojat? Įspūdinga. O kas nutiko su tais senais tavo bulį epizodas, tai kad tik vienas buvo, Andriu, ištryniau tiesiog. Nepatiko man. Epizodai tie. Epizodas tiksliau. O gal ir du buvo? Gal max du buvo nebent, neatsimenu tiksliai. Gerai, tai ką darysime, bičiuliai? Ką darysime, ką? Project 13 irgi laukiam, reik tau IQ gražint po to skemo žaidimo. Kokio skemo, dėde? Koks palaždimas buvo skemas? Ką čia man dabar daryt? Fine gelo... Oi, bičas užslėpęs alkoholį. Jūs juokaujate, bičiuliai. Narkomanas. Alkoholikas. O tai kaip man rast? Ar čia geltonai sužymėta, ar aš pats turiu surasti? Atsiprašau, gal kas nors matėt alkoholį? Mokytojo alkoholį kažkur paslėpta, ką? Ai, supratau, Robertas, šiandien tavo gimtadienis, tau suėjo 19, tai sveikinimai didžiausi, Robertas, didžiausi. Sveikinimai nuo širdžiausi, 19 metų, dar tik pats jėgų žydėjimas, dar gyvenimas tik prasėda, tai su tuo tave ir sveikinu. Va! Robert Benda radau ir alkoholį? Jo, radau butelį. Bet jeigu mane dabar yra su šitais buteliais, koks direktorius, jūs įsivaizduojat, tavegi geimas apipiso. Ai, Deividai, okei. Okay. Šiaip įmanoma, galim šiandien streamą pabaigoje palošti tą Project 13, jeigu žmonės norės. Easy, drąsiai, bičiuliai, be problemų. Ten toks lengvas geimas. Ir kaip nebaigiau sakyti, pirmai Karibas rašė, kad tipo, prašai metų metus manęs, kad pažaičiau rimtą geimą ir aš nepažaidžiu. Tipo, pažaidžiu tik tai po poros metų, o jeigu paprašai VTTG ar kažkokių paprastų žaidimų, aš pažaidžiu iš karto. Tai hebra, paprasti žaidimai yra lengviau, jie yra trumpi, jie yra neįpareigojantys, atsisėdi, pataškai ir išjungi ir viskas. O rimti žaidimai su storija ir ilgu gameplayumi, va ten jau yra toks truputėlį labiau iššūkis, dėdės. Dėl to aš taip dėlsiu. Ir plus ne visi geimai tinka, dėdės. Streamuose labiau tinka visokie indie prikolini žaidimai, o ne visokie ilgi, tai 50 valandų kažkokie geimai. Pasitraukit, kur mes dirbu? Ką čia kurvi mane merkina gaudo? Kad čia į tūliką nuėjau, koks tau skirtumas, blin? Norėjau ir nuėjau. Tėvai, kaip man dabar ras čia kažką? Čia kažkur kažkas yra, alkoholis. O kaip jį ras? Ar jis yra kaip tik čia? What the fuck, tėvai? Tėvai? Aha, jo, va, tada kaip 5 valandų streamina ir pirmą dalį kokią 5 valandų. Nu, tai bet etapais, dėdė, ne vienu kartu, etapais. Ir buvo labai smagu ir linksmo. Geriausi streamai buvo VTTG ir MSM ar ką, ar galiu tiek pasakyti. Ar kažkam įsimenė streamas, kaip žaidė pirmąjį Tomb Raiderį? Jeigu dabar paklausiu žmonių, kuriems streamai buvo smagesni. Tomb Raider ar MSM ar ką? Spėkit, ką beveik 99% žmonių atsakytų. Pofik visiems ant tokių žaidimų kaip Tomb Raideriai visokie ar taip toliau. Dėdės, 5 žmonėm gal ir įdomu. Bet ar mes streamę norim, kad 5 žmonėm būtų įdomu ar didžiai auditorijos daliai? Nu, tai pagalvokite, dėdės, pagalvokite. Aš bandau su ragatkė sudaužyti, ai va. Bet vis pamirštu, kad su rodyklė reikia nusitaikyti, dėdės. Jūs įsivaizduojate, su rodyklė. Visiškas skemas. Kas čia, blema, 99-ieji? Ar jūs juokavėte? O yra game, ką kiam valandų streaminai ne etapais? Gerai. Šitą neturiu ko atsakyti. Gerai, kaip čia jums paaiškinti, bičiuliai? Matot, yra kitaip, yra kitaip. Tu, pavyzdžiui, žaidi VTTG, yra etapai, bet nėra testinumo. Tu žaidi kiekvieną kartą kaip iš naujo, žinai? Kas yra? Raminkis, net nebandyk pult. O story game'us tu jau pratesinėjai, jau kitaip. Žinot, nežinau, ar čia logiškas paaiškinimas, ar aš net ten einu po galais. Šočiu, neišsatmazinau, man atrodo, situacijos. Ei, temsta, ei! Vieną sekundę negaudo, su temo jau gaudo. Kas čia per skemas? Baigite, jaunuoliai, baigite. Nebegaudykite manęs, aš tik truputėlį paklydęs jaunuolis. Tai dabar mane pulsa, ne? Negaliu eiti tūliką moterų, nes mane puls. Pala, aš pasiimsiu butelį ir pizdino. Man butelį duokit. Atsukinėjau kronus, dėdės, šlapesis vagišius. O tai kur čia paslėpta kažkas? Radau netyčia. Man mėgstamiausi streamai būdavo The Walking Dead, Mafija 1, geruliai. Geruliai, dėdė, pritariu. Jau čia žinot, ką aš šiandien galvojau tokią idėją padaryt, pavyzdžiui, mafijos streamą, kur žaidžiam vien mafijos žaidimus.
2 valandas pirmą mafiją, 2 valandas antrą mafiją ir 2 valandas Mafia Definitive Edition, išskyrus Mafia 3. Mafia 3 apsimeskime, kad net neegzistuoja. Gerai, man pavyko. Wow! Kingai! House Party buvo geriausias, laukiam pratesimo. Ačiū dėdė už žiauriuką. Ne. House Party šūdas, galiu pasakyti. Per daug pliurpalų ten yra. Bandėm kažkada po to streamint. Labai neįdomu buvo. Labai neįdomu. Prikolnas irgi geimas, bet per daug šnekalų visokių ir klaidžiojimų. Viskas, man pavyko. Aš turiu ką reikia. Let's go, baby. Let's go, we can do this. Pala, ką mes čia turim atiduot? Benamiui, hobo, kaipgi kitaip, dėdės. Kodėl tau Mafia 3 nepatinka? Koks Mafia 3? Nėra Mafia 3, dar tik kūriamas jis. Yra Mafia 1, Mafia 2 ir Mafia 1 Definitive Edition. Žiauriai geri žaidimai. Mafia 3 dar neišleistas, tai tikiuosi geras bus. Labai tikiuosi, kad nepasišiks ten su juo. Ko labai nenorėčiau, kad būtų, pavyzdžiui, įsivaizduokit tokią teoriją, šaltinės misijos, jos žiauriai neįdomios. Ir kad tu vertum prie normalių misijų, turi tas šaltinės misijas vykdyti visas pasikartojančias. Oh my god, kaip to nenorėčiau. Donatai, sveika, sveikas gyvas. Kas čia vyksta? Kodėl aš tai turėčiau daryti? Ai, žiūrėkit, gavau pranešimą, jeigu gražiai. Wow, damn, boy. Va taip mes eisim. Gerai. Prašau, sugražinkit seną gerą damai, kuris žaidžia vien normalius storyline žaidimus. Dėdė, jeigu žaisim vien normalius story žaidimus, tai niekur toli neįsim, dėdė. Man, aš žaidžiu, kas man patinka. Man ne vien patinka ilgi kažkokie normalų story žaidimai. Man patinka ir paprikolint, ir šūdus pažaist, ir taip toliau. Okei, tai mes gavom pirmai pranešimą, kad reikia normalius drabužius dėvėti. Ai, oi, atsiprašau, duok ranką. Viskas gerai, negalime bėgti, juokauji, blin. Ir dar net ten einu, į tamsų kažkokį pakampę kažkokį einu. Vėlgi, nebaigiau sakyti, gavome pranešimą, kad jeigu negražiai esu apsirengęs, manęs nenorės bučiuoti. Man reikia būti gražiai apsirengusiam, kad mane norėtų bučiuoti, tai atsargiai. O kas blogai su būlai, o kas sakė su Jūrūnai, kad blogai? Niekas nesakė, kad blogai. Kad durnas? Kokio velnio? Tiesiog paimti ir iš niekur nieko merginą sudaužyti. Wow, normaliai? Normaliai, čia jau blema ribų nėra pas tėvus. Neskirsto. Kirtau savo draugiai. Ja, viskas gerai dar? Dar viskas gerai, teta? Kas yra, nu taigi netyčia? Oi, tu, na, vik netyčia. Opa, demonio, 5 narystės dovanų. Random Gangsta Dodgers, Way We Rap ir Sonata. Ir dar kažkas, bet nematau, kas daugiau gavo. Ai, Dėjimis gavo ir Mod E2. Nice, ačiū demonio. Wow, geras. 5 narystės dovanų. Nice. Ačiū demonio. Mums nepasisekė žaidime, bet čia te matau pasisekė. Saugomės geimą tą progą, dėdulės. Persirengda magį, tuoj, dėdė, faktas, kad tu galvoji išlaskutas. Būsi su šitą uniformą, davai kažką solidaus pasidarom. Wrestling helmetas, cool mask, red ninja, davai. Opa, dėvai. Pala, nereikėjo dar išsaugot. Upper body. O, gerai. Irgi tinka, rūmenų maikė. Oro žinukas, music is shirt. Davai šitą imam. Kojytės. Davai, kas ant kojyčių gero? Damn, boy! Lateksinės kelnes? Gerai, red ninja pants. Blemba! Ta, arba trisikėliai. Jeans casual. Ir džinsiukai gerai. Jammy pants. Blemba, jammy pants atrodo kaip kelnes tiesiog papras. Cool slacks. Viskas. Nu tai gerai, žiūrėkit. Skeleton pantsus dedam. Angst bootsai, gerai, socks, kojinės, classic white sneakers, pala. Klasikiniai balti sneakeriai, fancy angst bootsai, gerai. Outfitukas, viskas. Ne! Tikiuosi, kas tom bus mano dabar. What the fuck, man, come on, man. Why do this to me? Music keys, kas ten buvo, ir skeleton, ofitas buvo, fancy angst bootsai, gerai, viskas, opa. Normaliai, tvarkingai ir gražiai, prašau. Laurizai, normaliai? Eik, tu net nereikia triusikėlių, kai tokios kelnytės yra, tai triusikėliai nebūtini. Na, super kandis, sveikas. Sveikas, dėdulė. Gerai, viskas, keliavim to. Pala, pamiegoti reikia vis. Aš fotoaparatą turiu? Iš kur aš fotoaparatą gavau? Kas per bairis? Gerai, einam miegoti, ilsimės. Važiuojam, grynas UK. Kas yra UK, dėdės? Jungtinė karalystė? Grina Jungtinė karalystė?
Oi, labas rytas, gražuolės, pabudome ir kelkimės. Nu ką, einam. Kokių dar užduotėlių turim? Nepavyko savo draugės atvesti į mergaičių bendrabutį, bet važiuojam. A, UK stilius. Normaliai, ką? Mokytoja davė, kai butelius davė. Fotiką davė? Kodėl aš neatsimenu? Eina savo. Puikiai seku žaidimą, kad net neatsimenu, kada būtų davusi. Gerai, tinka. Drilleris, UK drilleris. Ok. Ai, sting bombų galim pasigaminti kambaryje. Gerai, gal ir pasigaminsim. Geras dalykas. Kas tau yra, smelinukas? Kirsiu vieną, nežninkis. Little kids. Violence little kids. Maža nekaltas smelinukas sutrypiau. Pasitraugi mane gaudo. Užstojo kelią. Varom į lauką. Greičiau, vyrukai, mane gaudo. Atsiprašau. Eik tu, nafik. Čia už vaiko suspardymą jau intensyviai gaudo. Pala, tėvai. Ha, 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 ha. Kas dabar, ką gaudo nevykėliai? A, su skeitu nepagaus. Pasižiūrėkit, kaip pavarėm, ką? Oi, atsiprašau, atsitrenkėm. O, paskambutis. Nuostabu. Gerai, dabar kažkaip išlaikom. Bėgam. Išlaikom žemą notoriety, taip sakant, ir varome į pamoką. Huu! Viskas, patupėkim truputėlį. Žiūrėkit, vakrūmuose niekas nieko nematys. Ir viskas. Iškirs mokytoja, jei kietas. Įmanoma čia mokytojus iškirs. Nes jie labai greit tave gali pačiupti. Tipo kerta kažkokį vieną galingą smūgį ar ką. Ir busted ir viskas, misija baigta. Tai ar įmanoma juos iš viso iškirs, blemba? Patrauk tą fotoaparatą, nesidaryk gėdos. Kumštukas visada turi būti paruoštas. Žiūrėkit, mane dabar gali gaudyti, nes aš nepamokoj. Atsiprašau, bėgu į pamoką, jaunuolį. Viskas gerai, ponas, negaudykit. Nu ką, varom, davai. Blemba, nu debilai. Taigi aš ir bėgu į pamoką, ką tu mane gaudai. Taip, ką toliau turime? Biology. Nu gerai, koks įman tą biologiją. Bliau, jaučiu taip ir bus, Hebra, kad bus pagal tą išdėstymą, kad matematika bus pačioj pabaigoje. Įmanoma, bet sunku, okei. Okay. Geografija, man atrodo, bus lengva, nemanau. Nemanau, dėdės, kad bus lengva. Complete section. O, smagumėlis. Okei. Okay. Tai bičiuliai, jeigu norite padaryti žiūrkės dissectioną, skrodimą, reikia paimti dvi datėlės, paimti už letenėlių, jas prispausti su datėlėm, iš kojyčių irgi paspausti reikia. Ta pasiemat skalpeliuką, gražiai tolygiai vienu pjovimu propjaunate pilvo ertmę, tada propjaunate pilvo viršutinę dalį ir tada kiaušiukų zoną. Taip, kiaušiukų zona propjauta, viskas gerai, tada paimate pincetuką ir atlapojate, taip sakant, seneles, prašau. Matome žarnyną, visus inkstus, kepenis, širdį. Ką mums dabar reikia padaryti? Sekiūrinam odą. Tiesiog sekiūrinam paprastai odą, mano mėlėjai moksleiviai. Glasą naudojame, hard širdis yra čia, taip toliau, skalpeliuką naudojam. Gražiais švelniais judesiais apipjauname aplink širdį, taip. Toliau pasiemame žnyplutes, širdutę įdedam ant lėkštutės. Taip, dabar liveris yra. Liveris yra štai čia. Toliau, irgi gražiai, tvarkingai apipjaunam. Apipjaunam aplinkui, bičiuliai, va taip. Opa, propjovėm. Kiek val trunka main story? Blema, šiaip How Long to Beat rašo apie 15 valandų. Bet kiti sako, perėjo per 7-8. Palauk, ką čia padaryt dabar, reikia pačiupti ją. Opa, toliau, žarnynas, ane, intestinsai. Gerai, intestinsai čia. Skalpeliuką pasiemam greitai. Usičiav, nekomentuok, tėvai. Aha, skrodimas yra menas. Taip, tėvai. Čia nebent tu taip sakai. Toliau imam žarnyną, ištraukiam. Opa, ir kas belieka? Testicles, kiaušinukai. Seklidės, ane? Gerai, seklidės dabar irgi apjaunam. Opa. Nu, va, Dachmeris padarė, ką reikia. Iš pradžių praktikuojamės ant gyvūnėlių, po to jau ant žmonių praktikuosimės. Gerai, taip. Kiaušinukai išpjauti, viskas gerai, seklidės. Super. Viskas, puikiai padirbėjom. Kokia čia pamoka, čia anglų kalba? Headgearas. Yes, hazmat headgearas. Bet rimtai, jeigu pas mus mokyklose būtų taip reikėjo, kiek iš jūsų pjausitumėt, kad gautumėt geriau? Bla, reikėtų ir pjausitumėm, o ką padarysi? Nepjaustysi, jaunuoli. Dviejatuką gauni, supratai? Ir dar išmestas iš mokyklos bus, ir dar tėvam paskūsim. Supratai? Eini pjaut varlę dabar. Gerai, toliau varo. Kokių dar užduotėlių turime? Ten turime mokykloje kažką. Pas žiūrėkit, benamio H raidės nebėra. Tai gal visgi ten nebuvo kažkokia būtina misija?
Varom dabar, kaip suprantu, į mergaičių bendravoti, kažką ten gero nuveiksi, man atrodo, ne? Pasižiūrėkime. Ar visgi į futbolo lauką? Gal labiau į futbolo lauką keliavim, pasižiūrėkime. Pasižiūrėkime, kas gero. Didelis peperonis, sako Karybas. Na, Karybas retai kada pamato didelį peperonį, tai jam visada yra labai didelė nuostaba, žinote. Literaliai didelė nuostaba. Sveikas, Andriau, sveikas. Jau geriau dūtkė vis tiek ne pirma ir ne antra. Kas yra dūtkė? Dvejetas dūtkė? Pirmą kartą girdžiu tokį žodį. Ar čia jūs jaunimas taip vadinate dvejetukus dūtkėm? Nesu girdėjęs tokio dalyko, bičiuliai. Kas tau, Hero Jimmy, atstokit jūs nuo manęs, aš bandau nueit, kur reikia, kad čia neįmanoma patekti į tą teritoriją, blin. Pala, atsidarom žemėlapį, dėdės, kas čia vyksta? Oh my god, kas čia, blin? Čia jau už mokyklos teritorijos, bičiuliai. Mes galim už mokyklos teritorijos net išvaryt. Tai čia open world game'as. Ai, dvejetas čia Marijampolės, taip, aš net norėjau sakyti sonatą, kad grinai kokios Marijampolės čia žargonas, supratau. Na, Marijampoliai, čia tau jau kitaip visai ten jau taip šneika. Atsiprašau, nežinau kaip Marijampoliečiai šneka. Gerai, bičiuliai, tai pabandom tada pasiems vos keituką ir keliaujam iš mokyklos teritorijos, pasižiūrėsim kas gero. Wow, pamoka, ne, bičiuliai, mes nepradinėjom pamokų, aišku, išgriuvom, bet dėl pamokos aš galiu ir išgriūti ir susipjausyti kūną. O tai mes galim netgi taip padaryti, mes galim visas pamokas padaryti prieš padarant misijas, įsivaizduojat? Usičiau, kas tau stupid hat, čia mano blemo stilius toks. Toliau, home economics? What? Ai, muzika? Koks dar home economics? Apipiso mane. Lygioj vietoj išdūrė mane. Pas mane jokių dvojkių nebūdavo, tik kuolas. Nu, kuolas čia jau yra next level shit, baby. Nu, davai, pasiemam. Grojam. Hey, bravo! Oh my god. Gerai, kad pas mus taip nereikėdavo. Oh my god. Gerai, puiku, nuostabu. Viskas super, pagrojo. Muzikos pamoka pereita. Tragedija. Galėtų kokia misija būti, kur po to viską, ką išmoko, mes padarysim kokį nors koncertą, pavyzdžiui, muzikos pamokos. Ir parodysim visus įgūdžius, kuriuos išmokom. Aš nesuprantu! Blin, pala, žiūrėkit. Grįžtu į mokyklą. Aik tu naf! Tai kur čia ta užduotis? What the fuck? Kažkaip keistai. Nu gerai, nesvarbu. Varom į miestą, visio. Dabar nepradinėjom pamokų. Gal dar yra šansų, kad čia sutiksime kokią nors matematikos pamoką. Einam į miestą, pasižiūrim, kas ten gero. Tik tai kaip į tą miestą dabar patekt, pala, pro kur aš čia atvažiavau į šitą mokyklą. Kas gero mieste, pasižiūrėkim. Labai noriu ištrūkti į laisvę. Ai, valgykloje ten? Gerai, pala, bet dabar jau tiek to. Jau mes laukia. Va, išėjimas. Holy shit, negaliu patikėt. Mes išvažiavom į laisvę. Aš galvojau, visas žaidimas bus viduj. O čia ir laisvės yra, pasižiūrėkit, čia nesam visiški kaliniai. Nors žaidimo pradžioje sakė, kad čia kaip kalėjimas, blemba. Gerai, davai judam. O, tėvai ir parduotuvė yra. Pasitrauk, žiūrėk, kur važiuoji, žvairė, blin. Atsargi. Suaugusieji, pažiūrėk, kokie aukšti visi. Dabar tikrai pasijutau kaip 15 metis tarp suaugusiųjų. B raidė yra side questas, netgi kas ta B raidė? Autobusas. Su autobusu galim nuvykti į mokyklą, man atrodo, ir tipo bus kaip šitas. Fast travelas. Irgi tinkamas variantas. Nes čia, jeigu taip visada reikėtų važinėti po miestą su riedlente, tai biškį užsiknistumėm. O šie atrakcionai? Pasitraukit. O atrakcionai, jaunimas, čia galim nusipirkti bilietuką? Admission ticketas? Okei, palačiai šeimas, atsibražau. Taip, atsidarom. Ką tu darai? Palygi, net nenoriu, aš to tavo dviračio pasiimdė, bilė. Atstokit nuo manęs. Varom pro vartukus, dėdės.
Wow! Gali pirdą turėti, o ne? Ok, kartinga pirdą, geras. Pasižiūrėkit. Nu, davai, žiūrim, kokią čia užduotėlę turim. Small offenses, davai. Let's go. Degrading, patronizing, stereotyping crap. Die. Hey, lady, you okay? No, I'm not okay. Bra, gerai atrodo, aš eina nafį. No, it's not. Pažiūrėjau, kokį bedesą padariau. I mean, I'll happily have kids laugh at me or have grown men ask me to do bizarre things to them, but I will not have this. This is so degrading. Is there something I can do to help? Tuoj padėsim, nesiparinam. All Bulwarkville's full of them. Please, I'll even pay you. Just make it stop hurting. Gerai, jeigu man mokėsi, aš padarysiu. Viskas, ko man reikia, tai pinigų. Garden gnomes and destroy them for brandy. Gnomai? Gnomus sunaikinti? Kiemelio gnomus? Kur man juos ras dabar? Ką, žinau, kur jie čia gali būt? Kiemelio gnomai, tai yra kažkokia užuomina, kur jie gali būt? Ponai, kas čia vyksta? Ferris Wheelas, davai, paraidinam Ferris Wheelą, pasižiūrim, kas čia gero. Oh yeah, baby, come on, let's go! Va čia tai bus smagumėlis, ką? Nu, pasižiūrim, ar verta buvo tą dolerį sumokėti. Nes nepamirškime, mes 15-metis, mums tas doleris labai daug reiškia. Davai intensyviau, dėtas intensyviau. Ai, nerasi, tiesiog toks endless questas? Čia tipo tiesiog žaidi ir jeigu pamatai, va, randi ir viskas. Jo, čia kaip kolekcionavimas, supratau. Jo, jo, collectible, čia viskas aišku, tai ačiū dievui. Nes labai būtų neįdomi misija, tiesiog kolektinti gnomus. Tiksliau, ne kolektinti, o žudyti. Toliau, ką turime, kartai, davai. Pasižiūrėm, kokių čia pramogų yra. Nu, dėdės. Mafija vienas grįžta prisiminimai. Davai, dirbam. Oh, baby, let's go. Aina, oh my god, čia toks valdymas, jūs juokaujat. Po teitau kvadratu, bičiuliai. Visiška bulvė, bet vis tiek įveiksiu. Taip, kiek čia tų ratų? Trys ratai, ane? Davai. Grinai mafija vienas prisiminimai grįžta, labai panaši net aplinka kažkokia. Bliau, čia netaip lengva, čia kosminis valdymas, vos pasuku truputėlį į kairę į dešinę, belia kaip meta į šoną, belia kaip. Vienas ratas įveiktas, toliau, pasitraukit. Nemėgstu aš taip lenktyniauti intensyviai, man labiau patinka, kai aš pirmas būnu ir net nesimato mano konkurentų. Per GTA žaidimus dažniausiai lenktynės taip ir vyksta, bet kažkodėl ne čia. Nes čia ne GTA žaidimas, dėdės. Bra, jaučiu įtampą. Laimėsi easy? Nežinau, bičiuliai. Labai, sakyčiau, intensyvi kova. Šiaip reikėtų nesidaužyti, labai atmuša atgal, jeigu daužaisi. Nu, žiūrėkit, pirmo rato nelaimėjau, antro irgi nelaimėjau. Ar laimėsim trečią? Nemanau. Per daug... Aik tu nafi! Wow! Žiūrėkit, atsitrenkiau ir dar geriau pasidarė. Atrodo, kad tas atsitrenkimas man galios pridėjo. Gerai. Mum pavyk, žiūrėkit, viskas, va. Mano noras išsipildė. Va, tokių lenktynių aš norėjau, kur vienas tiesiog važiuoji. Ir konkurentų net, šiaip konkurentas man kvepuoja į pakaušį, bet viskas dar gerai. Ir nugalėtojas yra Jimmy's. Yes, crash helmetą unlockinau. Yes. Per telefą, Audriau, buvai bully perėjęs. Oh my god. Per telefą kažką perėti iš viso jau yra kosmosas, didelis pasiekimas. Aš esu San Andrėjaso labai daug perėjęs per telefą, kadaise senais laikais. Esu daėjęs, man atrodo, iki kaimo misijų netgi. Ne. Iki San Fierro misijų esu daėjęs. Jo, jo, jo. San Fierro jau misijas buvau pradėjęs vykdyti. Gerai, žodžiu, viskas čia aišku, seni. Pabuvom čia, kitą kartą dar užsuksim, bet dabar varom su autobusu namo, nes naktis mums reikia grįžti į mokyklą, dėdės. Čia, man atrodo, ir apsauginis gali mus užpulti, jeigu mes čia taip slampinėsim. Taip, mano riedlentė yra čia. And let's go, baby, come on, let's go. Važiuojame. Ir pirdą nusipirkdama būtų gerai. Įdomu, kiek kainuoja ir įdomu, ar nepilnamečiui, 15-mečiui pirdą lengvai bus įperkama ir taip toliau. Su pirdą jo būtų labai gerai. Bus stopas, school busas, pasitrauk. Pasitrauk, tėvė. Nu atstogi, nu kas tau yra, blin. Ko tu čia pristoji? Paprastas suaugęs žmogus pristojo prie manęs, dėdės, jūs juokavot ir pala. Aš tik dabar prisiminiau, nenoriu realybės... Skeitą nusipirkti, ne juokauk, dėdė. Tik dabar prisiminiau, kad mini apšvietimukas buvo nejungtas, kas realiai visiškai nesvarbu, bet vis tiek. Ne, skeitas. Aš pirkau kadaise skeitą, turėjau jį, kai buvau kleckas, kokių 15 gal metų.
Tai jis dulkės tiesiog rinko visiškai. Sveiki, grįžom į mokyklą. Labą dieną visiems. Labą dieną, aš jau kaip ir turėčiau eiti pamiegoti, nes kitaip gausiu į skurlį. Tai kaip suprantu, šiandien matematikos mes greičiausiai nesulauksime. Apmaudu. Labai apmaudu, bičiuliai, bet nieko tokio. Nieko tokio. Taip sakant, bus hypas, bus motivacija pažaisti šitą žaidimą ar kitais streamais. Taip, gerai, einam pamiegoti. Būtinai. Be jokių kalbų. Ai, saldainių norėjo duoti dėdė tas, ane, Indrė? Pas hobo eik, nu eisim, be problemų. Sveikas Ramus, paveža RDR 2 ant PS4 standart? Jo, dėdė, taip, faktas. O Red Dead Redemption'as antras ant PS4 ir yra leistas, ta prasme, originaliai. Pala, jog iš pradžių ant PC net nebuvo, jis buvo tik ant PS4. Joks kitas, jokia kita platforma neturėjo. Red Dead Redemption 2, man atrodo, jeigu neklystu. Nes Rockstarai mėgsta taip daryti. Jie tą patį darė su GTA 5, su GTA 4, su GTA kitais, net nežinau, ar taip darė. Gerai, Hobo. Mr. Hobo, where are you, my friend? You think I remember where he is? Aš ir skeitinu, kai kol kojos nesusilaužiu. Nu, tai karibai, matai. Kai turi 10 IQ, tai negalima skeito pirkti tokiem jaunuoliam. Pala, tik aš neatsimenu, kur tas žvairys, blemo. Hobo, where are you, Mr. Hobo? God damn, kažkur prie to fieldo, futbolo fieldo. Galiu su skeitu važinėti, ar mane supyti? Aišku, kad negaliu. Aišku, kad negaliu. Gerai, dormitoriai šitas? Ne, ne čia. Aplink mokyklą reikia apvažiuoti, aplink mokyklą, tuoj rasime. RDR 2 galėjai žaisti tik per konsolės. Ai, ir per Xbox'ą galėjai? Tai nebuvo tik PlayStation ekskluzyvas? Ai, okei. Okay. Tai jo, tai Xbox'as ir PlayStation'as, viskas aišku. O, pamoka! Pamoka, let's go baby, varom į pamoką, keliaujame bičiuliai. Kur mūsų pamoka? Pala, varpelis ten, jaučiu džymę kokiam, ne šitam pastate bus reiškia, a ne? Džymas, nu vis tiek reikės padaryti, varom į džymą. Labas, nageltų, labas, labas, dėdė, labas, labas. Vo, ir hobo radau vietoje, žiūrėkit, tai čia bus džymas, va ten, ir kai iš džymo išeisim, to pačiu nueisim pas hobo ir viskas. Dinamitai, hello, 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 my friend, ir ne čia nuėjau, hello, hello, ir ne čia nuėjau. Sveiki, kas atėjote, bičiuliai, sveikučiai. Jei neturėsi šalmo mieste, gaudys mentai. Va kam šalmas, supratau. Jo, jeigu su pirda važinėsi be šalmo, aš tikiu, kad gaudys. Ne tik mokykloj gaudys, va taip va, bet ir mieste. Ne čia ne džymas. Shop class, davai, ei, dar nebuvau. Kaip suprast šop? Mechanika! Gerai. Ai, supratau. Vyresnėliams mašinos, o ką aš dviratį tvarkysiu? Action icon appear perform the corresponding action. Supratau. Gerai. Labiau tikėjausi simuliacijos. Palaugi, blin. Nesupratau dar ką daryt. Tiksiau, supratau, bet nespėjau. Aš lietos reakcijos. Gerai, sukam, pasukam, S. Spaudinėti reikia, gerai. Nu, supratau. Quick time eventai bus. Pasukam toliau, pasukam dviratuką, žiūrėkit, aš sutvarkysim. Wow, skillai, ane? Pasukt pedalus pasukt ir kažką prisukt. O, čia tai skillai, ką? Profkė, jo, čia profkė, visiška profkė, dėdės. Basic BMX. Va tokį, brinžėkit, variklis išlūptas, išardytas. O kada eisim prie variklių? Bikes you unlock in shop class or starting garages. Follow the under radar. Gerai. Supratau, viskas aišku. Nu va, klausykit. Va, ką reiškia shop? Nes įprastai shop galvoju, what the fuck, kaip suprast parduotuvę. Shop. O pasirodo, čia yra mechanika kažkokia. Nu gerai, varom pas hobo, pažiūrim, ką jis gero pasiūlys. Atsiprašau, benami, čia karo, čia turiu tau tą aparatą. Pala, ne čia benamis, o kur benamis? Bet tai pala, net nėra aktyvuotų misijų benamio, tai aš negaliu pas jį įreit, man atrodo. Čia tiesiog jo dar nėra. Nereikia tau variklių MySM ir Car Streamings atsimenant. Ei, normaliai aš tais variklius, viską gerai padariau. Ir pats sudėjau su tutorialu, ir po to išrinkau, ir pataisiau kažką, ką reikėjo. Čia prašau disrespekto man neduodėdės. Aš jau daug patirties turiu variklių rinkime žaidimuose. Nėra čia to hobo, pasiplovęs kažkur tas narkomanas. Velniop tą hobo. Varom, davai kažką normalaus padaryt. Gerai, bičiuliai, dabar klausimas. Ar dar padarom vieną misiją, ar varom pratesti Project 13, kurį baigiam praeitam streame, bičiuliai? Nes ne vienas prašėte, aš irgi visai norėčiau, bet kartu man labai patinka šitas žaidimas, tai aš drąsiai galiu tęsti ir jį. Tai realiai jum rinktis, kaip jūs norite.
kaip jūs norite. Galime visą streamą žaisti tik šitą geimą, arba galime dar pabaigoj padaryti Project 13, pratesti, kur reikėjo vaikščioti ir ieškoti tų anomalijų. Daugiau patirties įgavai per masimą ar ką, kaip su cheatboxu dirbti. Ir kiekingai tai, oho, su cheatboxu, va ten tai patirtėlė buvo. Ten jau kosmosas kokia patirtis. Padarom vote, nieks nenori to Project 13. Davidas nori, Tomas Gabalis nori. Tęsim, Bully sako, Remis nori, Way We Rap nori. Gerai, tęsim, dar manau tęsim. Pasitraukit jūs, idiotai, neraliuoti. Bully tęsim, Bully tęsim, tęsim Bully. Gerai, viskas, bičiuliai, viskas, balsavimas stabdomas, nuspręsta, tęsime Bully. Pala, pamoka. Nu, blema, koks įkyrus narkomanas, nu, kosmosas. Tiesiog neatsiknisa, persikioja mane. Viskas, jokių balsavimų, viskas yra nubalsuota, tęsime Bully, bičiuliai, problemų nėra, man atrodo, viskas aišku ir paprasta. Didžioji dauguma nubalsavo už Bully, nereikia jokių apklausų, varo į pamoką, kas tai. Art Rūmas, nu, god damn boy, fotografija. I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment. Gerai, duok tą kamerą, aš pafotografuosiu tave. Tik pas mane yra tam tikros tendencijos, kuo mažiau rūbų, tuo geresnės fotografijos gaunas. Tik picture of the banners, laukai, oh my god. Jau gailiuosi, kad iš tą pamoką atėjau. Surodyklė. Ką sakė, banerius ar vėliavas? Good photo, okay. Viena yra, toliau. Fotografuik tu, na. Kokia dar demokratija, Ainorai? Demokratija, sako. Pas mus diktatūra, dėdė. Baikite juokus. Demokratija, sako, oh my god. Bičiuliu, šitą prikolą, kas čia toks sakė, pala, Lukas, ane? Ainoras, už šitą Ainoro prikolą, bičiuliai, davai visi po laiką suspaudžiam, nes nu, tikrai geras prikolas. Demokratija, sako. Atstokit, mokytojau, nelyskit, kaip lemia, man pamoka vyksta, aš pamokoj dabar esu. Ar mane gaudys ir čia, kadangi lauke esu. Jo, aš žinau, Hebra, kad galima Bully žaisti ant telefono, žinau. Nu, tik jau šiandien sužinojau iš jūsų, aš šiaip net nežinojau. Daug ką dabar galima ant telefų žaisti. Jaučiu, kad tą keturis drąsiai irgi jau galima būtų žaisti, jeigu kažkas tai padarytų. Taip, bet ant telefų žaisti, nu, bičiuliai. Nu, patys suprant, nu, ne kažką. Tikrai ne kažką. Experience'as tikrai ne pats geriausias. Bet geriau nei nieko. Patogumas. Ant telefo žaisti yra patogu. Praktiška labai, bet patirtis tikrai nebus tokia gera kaip su PC ar konsoliam ir ant teliko ir taip toliau. Deponis šiandien nežaidęs skernestai, nesužaidęs. Taip, dar viena vėliava ir mes ją nuostabiai fotografuojame, kol žemiau paišo grafičių sienas mokyklos kažkokie vandalai prakeikti. Gerai muzikyti groja, žiūrėkit, toks pozityvas. Čia demokratija kaip Šiaurės Korėjoje. Jo. Kim Jong-unas aš esu bičiuliai, tik tai kitaip vadinuosi, žinot, užsimaskavęs. Tai jo, pas mus tokio lygio demokratija. Ne tu ten vakar nunuodijai tą bičiuką? Navalną? Ne, baig tu juokus, kaip tau? Kaip aš tau galėjau nunuodyti? Negi, aš tuo metu gimtadienį buvau, aš negalėjau. Nelizgi, nu, bukenoidas, gerai, you can stand me, nu tai atsiknis, degrade. Man pofigi, va, tau fotkytę tuoj padarysiu, prašau, bad, matai? Net sako, kad bad photo, kurmi kaip nepatogu, tu juoka, bad photo, pala. Nu, nelizgi. Palaugi. Eik tu, žiūrėkit, va tokiu greičiu sukasi. Eik tu, na, tik čia man laikas koks gal baigsis. Bet, kodėl bet? Zūminam. Kaip pazūmint su radykle? O, good photo, gerai. Ir liko viena fotografija, let's go. Jau padarė GTA 4, nemanau. Labai nemanau. Negirdėjau tokių dalykų. Šuo net mane gaudo. Ar čia yra kas nors, kas manęs nepuola šitam game? Visi puola, be gailėšio. Vien dėl to, kad aš naujokas. Ir dabar pažiūrėkit, kaip kietai atrodau, blema, drilleris, visiškas ultra brutal drilleris ir vis tiek mane gaudo. Aš nesuprantu. Kos, žiūrėkit, duštas stiklai. Siaubas. Fotkytė yra, fotografijos pamoka, įgyvendinta. Return to classroom. Gerai, varom. Ai, čia biblioteka, pala. Jop, tarara, jokios ramybės. Pastoviai, smurtas, smirdančios bombos, šūdmaišiai visokie. Rasta žada ant telefonų išleist. Nu, rastas suprantama. Visiškai suprantu rasta ant telefono. Čia kaip PUBG irgi ant telefono yra. Ir vis žaidžia žmonės, gerai leidžia laiką, nu tai irgi. Įmanoma, ogi sveikas. Žiūrėjau, paskubam, mūsų laukia mokytojo. Fotografijos mokytojo laukia, kol pristatysime nuostabias savo fotografijas, kurioms tikrai sugaišime daug labai mūsų vertingo laiko. Kas tau, rough edge? Nuostabiai varau, viskas gerai. Puikiai fotografuoju.
Viskas, pamoka įvykdyta ir Call of Duty yra telefone. Ok, daug kas yra telefone, bičiuliai. Čia jau nieko neturėtų stebinti. Save pictures to your photo album. Jo, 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 seni, labai man įdomu nuotraukas žaidime daryti, ne juokaukit. Skambutis! Dar viena pamoka! Dabar jau atsirinksiu, kokia pamoka. Jeigu matysiu, kad man nepatinkanti pamoka, ar ne? Ai, ne, ne pamoka, dėdės, man atrodo, viskas. Čia baigėsi pamoka paskutinė ir mes turim pyzdinti namo. Nes jau yra beveik 4 vakaro. Nu, nebūtinai pyzdinti turim, bet gerai. Žodžiu, einam į valgyklą. Einam į valgyklą, va. Kafeterija. Davai, pasižiūrim, kokia misija valgykloje, kas ten gero bus. Hitmanas, jo, Hitman Blood Money yra ant telefų kosmosas. Būčiau pabandęs, bet aš pamačiau, kad jis yra ant telefų tada, kai aš kaip tik streaminau Blood Money ir buvau perėjęs, labai nebenorėjau jo žaisti ant telefo tą patį. Eik tu, navi. Eik tu, navi, kaip šlikštu, ką. 4 vakaro pagal boomerio laikrodį. O ką tu galvoji, dėdė? 4 vakaro, aš jau einu valytis dantų, man jau reikia miegui ruoštis. Laurys, aišku, bučiavaus. O tu, tipo, nesibučiavai, ne? Aš su bet kuo čia bučiuojasi. Aš su šita bučiuočiausi. Oi, tu, na, apie kokią šlykštį teta. Pasižiūrėk tą snukį, blin. Visa komplektacija šlikštumo. Balsas, veidas, elgesys, viskas. Ta boba iš filmo Matilda yra panašumų, bet čia šlikštesnė. Jo, seni, blau, žiauri šlikšti boba. Speciali... Eik tu, nafik, skreplius žalius paleidžia. Eik tu, nafik, čia pridės biškį prie skoniuko. Ką sakė? Get Edna's bike. O, dviratuką kažkokį atgausim. Gerai. Šiaip praklausiau, ko ten iš manęs nori, bet žodžiu, supratom, kad dviratuką reikia atgauti. Čia kaip persimsnus valgyklos darbuotoja. Tai jūs galvojat, pas mus mokyklose, valgyklose taip nedaro? Pavyzdžiui, bloga nuotaika, štai vyrėjai, sako, nafi, man bloga, suknysiu ir kitiem nuotaiką, prispjaudysiu jų košę, pavyzdžiui, ką mes žinom, kavinėse, restoranuose, ką mes žinom, gal kada daro jūsų kokį nors ten karbonadą, kiaulienos ir pis nukrenta ant žemės, uoj, nu ką, klientas vis tiek nemato, paimkim nuo žemės, padėkim atgal, va, dulkelės pavalau, su seilėm nulaižau tas dulkės ir viskas, ir prašau, skanaus. Gerai, važiuojam, pick up Edna's items in Bulworth Town, o, vėl į miestą grįžo. Susušiktu. Čia tokiu tempu, ai va, važiuosime Ednos itemų surinkti. Nu gerai. Problemų nėra, galim padaryti. Važiuojam. Važiuojam. Ar žaisiu Red Dead Redemption 2? Nelabai gal, dėdė, nelabai. Labai ilgas, labai detalus, labai streamuose būtų neįdomus greičiausiai žaidimas. Netmetu galimybės, kad gal kada ir pažaisim, bet nežinau. Gal ir ne. Taip, gerai, žiūrėkit, atvykau, o ne, o čia man reikia užėjai dabar. Pala, kaip nulip nuo moco? Su R. Su R! Įsivaizduojat, su R nulip nuo moco. Ir užlip kosmosas. Nuo nuo moco, o nuo dviračio. O savo malumai žaidentelį nieko nežaidžiau, Audriau. Visiškai nieko savo malumai nebežaidžiau. Absoliučiai, man dabar yra malonumas žaisti žaidimus streamuose. Aš, pavyzdžiui, matau išėjęs geimas, aš galvoju, aha, ar aš į streamę žaisiu ar ne? Jeigu nežaisiu, aš jo apskritai nežaisiu. Dažniausiai. Gerai, taip, itemas. Kas čia? Mėsa. Ednos mėsa. Kad ir kaip keistai tai skamba, bet ta mėsa mano kišenėje. Žiauri nehigieniška, galiu pasakyti. Atsiprašau, netyčiai įėjau į parduotuvę, prašau išeiti iš jos, ačiū labai. Ir pasistengime ją negrįžti. Spauskime R, kad atsisėstumėm ant dviračio. Taip, gerai, toliau. Ar man pasirodė, ar mūsų įėjimas antrame aukšte? Ne, pala. Pasitraukit, saugusiai. Turiu reikalų, man daiktus reikia surinkti. Geras, jis padaryk streamą, kad žinau, kad geras. Dėdė, patikėk, žinau. Už kuos negaliu gauti? Čia yra kirpykla? Oh my god! Jaunimas! Pala, čia kažkas keičiasi? Niekas nesikeičia. Ai, flat top copper? Kad čia niekas nesikei. Ai, reikia palaukti, tos sureaguos. Feidas. O, tėvai, bet tai prašau. Jos darovą kirpės. Net neauga man plaukai, esu plikas šūdas. Gal gali man užauginti plaukus, ką? Aišku, galiu. Bus 10 euriukų. Ne, 10, 7,1 doleris, dėdės. Pačia, mano 7,1, atsiprašau.
Sku, kad negali būti tokios šukuosinos brangios. Cezar, žiūrėkit. Lėma tikras Cezaris. Clean shave'as nereikia. Baskatas. O, čia baskatas? Eina, savo, čia tokia buvo mano. Gerai, pala, kriukatas nebloga. Iškart prideda jaunatvės. Taip, toliau. Jaunatviškumo. Šitas nebloga šukuosenyte. Čia toks jau kampuot galvis. Čia kaip Dolfas Langrenas per Rocky 4. Gal kokį kriukatą padarom? Ir kokios spalvos yra, pasižiūrim. Ryžas. Darykim ryžą. Aha. Bliavo jam, žinokit, visai šviesus tinka. Ei, geras gabalas groja. Baskatas pirmai buvo neįdomu, dėdės. Gerai, plaukučiai yra. Viskas, dėdės. Nauja šukuosina, kur visiškai neplanavau to daryti. Kodėl moki beveik 3 eurų už savo kirpimą, ar dažnai stepi po kepurę, ar galvo prakaituoja, ar kaip? Random Gangsta Dodge moku 25 ir tai nėra dažnai. Nėra dažnai, dėdė. Kartais slepiu, kartais ne. Šiaip, man patinka. Man visai patinka su kepurė sėdėti, ką žinau. Visai fun dalykas. Užsidėti kepurę nuo saulės patalpoje ir streaminti su ją. Kodėlgi ne? O jeigu galiu, kodėlgi ne? Viskas, paėmė čia kažką jos, kas čia jos yra? Koks čia daiktas pas ją? Ar jau paėmė, ar man reikia išeiti dabar? Dar palak, gerimuką nusiperkam biškį, atsistatysim energiją. Opa! O, atsirūgo pasas, kaip keulė gerai galingai man jausi tiesiai. Viskas, jo. Last item. Last itemas yra kažkur neaišku kur. Pasitraukit, bly. Neneruokit, tėvo. Viską negalima per dar daryti. Jo, viską. Žvejoti, medžioti, vaikščioti, jodinėti, bėgioti. Teta, viskas gerai. Sudrebėjo kinkos truputėlį. Viskas. Prašau. Laundry bagas. Kalbinių krepšys. Šlikštus padaras. Kuris? 25 eurų, aš 10 eurų arba 15 eurų moku, priklauso kaip kerpuosi. Nu, aš prieš tai, kai prieš kirpimasi už 25, seniau kirpdavosi už 7 eurus. Iš pradžių ne. Iš pradžių kirpdavosi už 3 eurus. Po to pabrango iki 5 ar 4 ir tai brango iki 7. Ir po to man pradėjo kirpėja nebegyvendint mano norų, tai sakau, davai pabandysiu kito pasieškoti kirpėjo ir žiūriu, mano kaime Utenoje yra barberis. Sakau, davai pabandom pas barberį ir zašubys. Ta prasme, wow, kitas lygis dėdės. Verta sumokėti tuos 20, tada buvo gal 19 ar 18 eurų. Vietoj 7 verta sumokėti. Aišku, jeigu turi ką kirpti, jeigu esi praplikęs ar labai trumpais plaukais, tai tikrai neverta, dėdės. Manau. Vienas streamas turėtų prasidėti nuo dramatiško veido pakelimo į kamerą ir full capo nusiemimo. Perdži idėja. Idėja. Gera idėja. Arba revylas tipo bus. Kiekvieno streamo pradžioje bus revylas, užtamsintas ekranas ir po biškį šviesės, kad jūs pamatytumėte, ar aš su kepure ar be kepurės. Ir kiekviename streame jūs nežinosite, su kokia kepure būsiu ir taip toliau. Galbūt kada su žemine būsiu, įsivaizduojat? Barberiai zajabys, jo, visiškai zajabys, eina savo. Ta prasme, gali net nesakyt, kaip kirpti, jis apkirpsto taip, kad tau patiks. Nes tu žinosi, jis žino, kaip reikia kirpti, žodžiu, visas taisyklės ir taip toliau. Gerai, dėdė, sveram, nebent pamoka kokia atsirastų, bet bliama. Ai, pala, man reikia gražinti viską, man timeris eina. Aš čia čilinu, pamiršau, kad netidaviau. Jo, jo, vidurnaktį baigėsi galiojimas, panaudok tą mėsą. Jo, jo, Rokai, žaisiu Resident Evil 7, kažkada tikrai pažaisim. Gal net netolimoje ateity? Yes! Galiu pasakyti, man Resident Evil 2 ir 3 ant tiek patiko streaminti, žiauriai dabar užsikabinęs ant Resident Evil serijos. Aš dabar einu į YouTube, man visur rekomenduoja Resident Evil visokius vidoskius, nes aš pastaruoju metu žiūrėjau kažką apie Resident Evil. Tai jo, labai norėčiau pažaisti, bet bleba, biškiai jau gal bus per daug tų Resident Evil vienas po kito žaisti. Benuk, sveikas, Dragon Ball Sparking Zero? Čia tas fighting game'as naujas kažkoks? Ne, nėra kad laukiu. Nėra kad laukiu, bet gal ir išbandysim, pasižiūrėsim. Gerai, dėdės. Atsirado Hobo simbolis minimepe, pabandom nueiti pas Hobo ir pasižiūrėti, ką jis ten gero turi. Pabandom. Oficialiai bus Re Veronica remake'as? Ne, oficialiai nėra dar. Yra tik spekuliacijos ir gandai, kad bus Code Veronica. Kas, gerai, aš tikiuosi, kad bus. Aš tikiuosi. A Little Help 2, davai! Važiuojam padėti benamiui. Ai, aš turėjau šitą tranzistorių, reiškia. Bet kada aš įspėjau pasiimti, neatsimenu. Per E2 remake tik 2 fėjų reikia iki platinos. Wow, Auri, maladiec. Gerai, opa, Lex Sweepo combo. Viens ir opa! Viens, opa! Nice, tėvai. Geri judesiukai, ką? Čia jum negatasin Andrėjas. Ar jau daužyti reikia? Ne, viskas.
Nepamiršk tranzistoriaus atgabenti, jeigu nori naujų judesiukų. Dėkui. Dėkui labai vienami. Re9 bus neblogas, manau, mačiau, kad Leonas galimai irgi bus. Ten visiškos spekuliacijos, Donatai, matai. Faktas, kad bus geras. Koks Resident Evil paskutinį kartą buvo blogas? Resident Evil 6. Bet ir tai, ar jis labai jau ten blogas buvo, dėdės? Ne, toks... Kažkoks nedadarytas gal, bet vėlgi aš dar jo nežaidžiau normaliai, aš neturėčiau labai būti tas, kuris kritikuoja, man reikia pačiam pasibandyti ir įvertinti, galbūt visai patiks. Gerai, bičiuliai, viską padarėm, ką reikia, reikia dabar grįžti į dormitorį. Į berniukų bendrabutį, eisim, pamiegosim, nusnausim, nauja diena, naujos šviežios mintys, nauji įspūdžiai, nauji tikslai. Užsirašysim ant lapelio naujus savo tikslus, palačia kažkas raukia, pasitraukit! Pasitrauk iš žvairinų, kur? Nebeįmanoma normaliai praeit, bulletin boardas. Morning classes start at 9, sharp and end at 11.30. Afternoon classes resume after lunch at 1 p.m. Gerai. Pamokos prasideda 9 a.m. ir 1 p.m. Viskas aišku. Be problemų, baigėsi 3:30. Sio, viskas aišku, einam pasnausti. Kas čia po galai, Stinky Bomb laboratorija? Žiūrėkit, galim pasigaminti Stinky Bomb. Savo kambaryje, įsivaizduojat? Kosmosas, dėdės. Turėtų labai smirdėti šitoj vietoj. Leva, reikia drilo kaukės, bet šukuosna pasidariau dabar, kam tada drilo kaukė, tai irgi kažkaip nei tema. Capcom quizą buvo paleido, kokio sekančio remake norim, tai daug kas votino už Code Veronica. Jo, tai gal ir gerai. Teoriškai turėtų kaip ir būti Resident Evil 5, bet aš manau Resident Evil 5 to remake'o šito viso, nu, mažiausiai reikia. Jau kokiam Resident Evil 4 nelabai buvo būtinas remake'as, dėdas. O Resident Evil 5 dar mažiau būtinas. Puikiai atrodo iki šiol tas Resident Evil 5, tik tai nebent jį kažkaip patobulintų. O visokiom Code Veronikom Resident Evil 0, va ten jau praverstų. Su rodiklėm pavažinėk per tą skelbimo lentą, jei gerai pamenu, po tam tikrų misijų turėtum atrasti smaikščių įrašų. O padavai žiūrim. Jau Rockstarai ką sugeba tai pašmaikštauti. Not funny. Will whoever filled my locker with water balloons please not do it again? Algernonas. Opa, idėja... Kada nors, jeigu turėsiu vaikų, vaikui duoti vardą Algernonas, įsivaizduojat? Ketvirtam buvo būtinas, nes labai nepatogu šaudyt buvo. Nu blem, bet tik dėl šaudimo, žinai, tas žavesys visai buvo tas šaudimas kažkoks. Turėjo savo žavesio, bet tik dėl šaudimo ar buvo būtinas, aš tai nemanau, blem, jis gražiai atrodo iki šiol. Jis šiaip geras geimas labai. Toliau, some people will offer you errands, žinau, lost popularity. If found, please return to Beatrice, love Mandy. We will help anyone with their homework expect except Mandy. Crazy old man behind the school may have rabies. Don't feed them, I think it, jo. Čia kaip šuniai kokiam, dėdės. If you see any English teachers behaving inappropriately, please see me, okay? His name's George, last seen near the cafeteria. I miss him, Bucky. Please do not pick the flowers from in front of the girl's dorm, okay? Where I know is always worse up here. Supratau. Visus office locate, viskas aišku. Jo, yra šmaikščių. Visų pastabėlių. Kodėl čia raudonuoja man žvaigždutė? Kaip suprasti? Rešiši yra ant tiek blogas, kad net 8 metus buvo labiausiai pardavęs kopijų uždimas reserijo, kol Red 2 remake nepralenkė. Bet matai, reserija apskritai yra labai populiari. Ar yra bent vienas Resident Evil žaidimas, kuris prastai pardavė savo šitą kopijas? Ar yra toks? O Rešiši, matai, tais laikais, blema, gal buvo pats bumas tų pirkimų ir taip toliau. Nežinau, spekuliuoju tiesiog. Re5 valdymas kreivas, bet geresnis už Re4. Nu ką? O, pamokėlė, varom į pamoką, galbūt matematika. Ten side missionas, už kurio vykdymą gauni naują safe house'ą. Pala. Ai! Arba gerai, nuves mane į pamoką, tėvai. Kur side missionas? Ai, ta žvaigždutė raudona. Opa, gerai. Tai reikia padaryti tą side missioną. Safe house'ą naują noriu. O, geografija. Pagaliau. Nu, zdarovo, tėvai. Labą dieną. Yes, we are ready to learn, my friend. Gerai, match the flags to their corresponding province, state or country before class ends. O, blamba. Čia kažkas rimto, dėdės. Kažkas labai rimto. Gerai, dėdulės. Time to pam, taip. Aha, vėliavėlės. Danija, Portugalija, Ispanija, Šveicarija, United Kingdom. Fuck, hebra, blamba. Dabar tai pasigaidinsim. Tai Prancūzija čia. Kaip ją pridėt? Alio? Ai, nustumti reikia gerai. Ai, daugiau atsiranda. Suomijukė, kažkur čia. A, Švedija čia, berod. Ne, čia Norvegija, atsiprašau. Švedija čia. Toliau, Vokietija kažkur čia. A, ne, gerai čia, tipo, jeigu taip sužymė, viskas gerai, a ne?
čia hardas būtų fail, man iškart blemba, aš irgi, man taip va žemėlapį nėra labai stiprioji pusė orientuotis. Taip, Ispanija. Ispanijukė, kažkur, kažkas, čia gal? Gal čia? Taip, čia, blemba, norėjau pirmai čia dėdant, kažkodėl čia pagalvojau. Su kita šalim sumaišiau, taip, Norvegija, Anglijukė buvo kažkur čia, aha. Toliau, kebra, timeris eina, paskubėkim, paskubėkim. Šiaip čia visai įdomu, va, prašau, bet šiaip jo, blemba, čia. Dar trūksta iki peso. Danija, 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 kažkur, kažkur, ne čia, ne, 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 ne čia, čia kažkur, ne čia. Palauk, asilė, kur ta Danija, aš neatsimenu, jaunimas. Portugalija, kažkur čia. Va čia prie Ispanijos, jop, tararai, siaubas, jop, palauk. Palauk, tėvai, palauk, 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 Italija. Ne, kažkur irgi Italija. Va, čia Italija, teisingai, čia. Dar pasakyk, nėra labai toks jau raiškus žemėlapis, žinot, Ukraina, Ukraina, čia. Bliau, dar nepesinau, tėvai. Polandija, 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 tėvai. Polandija, štai čia. Danija, gal čia? Ne. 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 Oh my god, sufeilinam geografiją. Labai apmaudu, labai apmaudu. Ne, geografija tikrai nėra mano stiprioji pusė. Apmaudu dėdės. Nieko, nu, pasirodysim geriau. Pasirodysim geriau kitur, dėdės, kitur. Plius kitas dalykas, žiūrėkit. Dabar sufeilinom, reiškia geografija grįž dar kartą. Reiškia dar daugiau turėsim geografijos pamokų win. Ir kitą kartą pasirodysim dar geriau. Čia Europos geografija, kas būtų su JAV? O, su JAV, easy, visiškai, aš JAV ekspert. Kodėl jūs mane sekiojat? Ar čia ta prasme neįmanoma? Neįmanoma praeit visur mane pastoviai sekioja. Ir dabar varom, davai tą side questo padarom, nes kiek sakėte, RG tipo gausi tada save house'ą papildomą, tai čia žiauriai zajabys. Šiaip, nesakykit, bičiuliai, tikrai visai neblogai pasirodžiau, kai kurių šalių gal ir nežinojau, bet tikrai gan solidžiai. Kaip geografijos nesimokant jau labai ilgą laiką ir žemėlapio nemačius jau kokį dešimtmetį, žinote, visai neblogai, visai neblogai. Iškirs mokytoją, prašau, be šansų, dėdė. Aš tik, nu, galiu pabandyti, bet o kokios pasekmės bus, ką? Kokios bus pasekmės? Ką tu pasakėjai? Beat someone soon, motherfuckeri! Va taip, va tau, triusikus užplėšiu gaidį! Ką jūs bazarinat? Ką jūs bazarinat? Kaip man iškirs? Polandija, svarbu žino. Polandija, Lenkija, koks skirtumas, dėdės? Kas vaidina daugiau pasaulyje Lenkija, Lenkija, dėdės? Visi vadina Poland, Polandija, Polandito, kaip nors ir panašiai. O čia jau Lietuvoje tipo Lenkija. Aš irgi va Polandija vadinu. Pakabink dailės mokytoją, galima tai padaryt? Va, prašau, dėdės, pabandžiau iškirst mokytoją. Ačiū labai, bičiuliai. O, gerai, viskas, važiuojam. Važiuojam, bičiuliai, dabar ieškom šitos side misijos kažkokios. Polandija, taigi visur taip yra. Visur taip yra, dėdės, Polandija. Kokių dar yra šalių? Paaiškiai, kokia Graikija. O, pala, dar pamoka, varom į pamoką, varom į pamoką. Galbūt bus matematika, dėdės, davai. Man intriga yra. Man visiškai absoliuti intriga yra pamokose sudalyvauti. Bet pasižiūrim pirmą kokią pamoką. O, matematika, dėdės. Let's go. Varom į matematiką. We can do this, my friends. Pagaliau. Čia visiška šita atomazga, dėdės. O, čia šitas prižiūrėtojas, kur mane gaudė, man atrodo, šiandien. Nu, davai. No, answer as many questions as you can before class ends. Let's go, dėdės. Važiuojam 3 plus 4, 5, 6, 7. Toliau. 5, kas čia 50, 5 plus 5. 6 kart 6. Gal 8. Ha, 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 ha. Gerai, nice. Geros užduotėlės. How many triangles? 1, 2, gal 4. Ha, ha. Kas mažiausias? Prie ko čia matematika, dėdės? Prie ko čia matematika, kas mažiausias? Ir vėl muzikytė dingo. Bičiuliai. Kokio velnio vyksta pamoka ir dingsta muzikytė? Kas čia vyksta? Kas čia darosi? Labai nejauku. 20 minus 8, taip. Tai kad čia kūrimi, seni. Čia darželinukų lygio. Kuris žemiausias? Čia visiško darželinukų lygio užduotis. Siaubas. Which is the slowest? Ką aš žinau, gal raketa? Gal lėčiausia, skubėk laikai. Oi, pliava, 37 sekundės. Nejuokaukite, bičiuliai. Oi, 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 oi. Taip, 3 kart 40, 7 minus 5, 2.
Bent jau papasinti reikia, which is the fastest? Dviratis žmogus ar kažkoks sunkvežimis? Taip, 99. Oi, nepataikiau kažko. A, taip, toliau. 12 plus kiek, kad būtų 21. 9, bičiuliai. Kaip pesinti? Nebespėsim. Visiška įtampa. 35. Which is the fastest? Sliekas, raketa, motociklikas, raketa. Taip, how many squares? 3, 4, 5. Kodėl nepesinau dar? Kodėl nepesinau, kas vyksta, dėdės? Kodėl taip viskas greitai vyksta? 17. Viskas, pesinau. Man pavyko, dėdės, viskas gerai. 9. Liavot, bet čia. Čia reikia greitai. Arnai, sveikas, dėdė, sveikas. Gerai. Čia reikia greitai, supratau. Aš biškį užsiprikolinu, užsikalbėjau, bet viskas gerai. Viskas gerai. Su geografija nepalyginsi. Nu, čia šiaip sunkiau, iš tikrųjų. Čia sunkiau. Nes dar turi per laiką viską daryti. Nu, aišku, užduotis paprastas, bet vis tiek, hebra. Geografija lengviau. Tiesiog reikia žinoti, kur kokia šalis. O tai kokios kitos užduotys geografijos įdomu būtų, ką? Vokietijoje lietuviškai visam pasaulyje Germany, o vokiečiai kalboj Deutschland. Nu tai blemba. Nu tai angliškai Lietuva irgi, Lithuania. Nu what the fuck, hebra, what the fuck. Lietuva, Litva, sakykim rusiškai, kaip kitur dar vadinasi. O čia Lithuania. Nu kažkaip įdomi. Gerai, pala, kur tas atkuestas prakeiktas? Aš noriu greičiau save house'ą gaut papildomą. Čia net iki penktokų lygio netraukia. Nu blemba, kuris greičiausias, tai jo. Tikrai taip. Kuris greičiausias mažasis mūsų berniuk? Sraigė ar lėktuvas? Kuris greitesnis? Čia darželio lygio. Pala, pasižiūrim žemėlapyje, kur... Oi, čia į miestą reikės varyt. Ai. Tai gal tada to sidequesto dar nedarom, dar laiko yra. Visiškai pilna yra to laiko, tai nesiparinam. Būčiau žinojęs, kad reikės vėliavas ir atsiminti. Aš būčiau truputėlį bent jau pasipraktikavęs, dėdės. O dabar, taip sakant, lygioje vietoje man toje geografijoje išmetė tas vėliavas. Aš visų gal ir nežinau tų šalių, žinote. Tai taip ir gaunasi kartais. Ai, kitos jav valstijos ir kiti žemynai? Oi, tai easy tada. Jau ką, jau jav valstijas, tai puikiai moku. Plus žaidimas kurtas amerikiečiams pagrinde. Tai patikėkit manim, aš realiai širdyje su amerikietis, tai problemų dėl to nebus. Tai čia realiai lengviausia dalis buvo geografijos, Europos žemynas visas. Oh my god, okay. Gerai, atvykome į dar vieną misiją. Kas nutiko, ponas Benami? Viskas gerai, dėdė? Kas jums čia negerai kažkas? Žiūrėkit, kortelių gavau. Movie tickets. Nu, davai, padarom dar šitą misijikę. Ir šiaip dvirtai galėjau pasimti jo. Aš matau to, Europoje retai gyvenu. Retai užsuku. Lietuva, nu, kaip ir Europos Sąjungoje, žinot, bet irgi. Nesiskaito. Fighting aš mėgstu. Neparodytų Floridos valstijos. Karybai, o ką tu parodytum? Ką, erelį? Erelį, tu Lietuvos jaučiu neparodytum. Kietuolį, šnekutė tu. Sexually confused? Oh, yeah? Čia kažkoks skemas, dėdės, man atrodo, ką? I'm last in line and this movie means everything to me. Man tai. Puikus palyginimas su amerikiečiais, ką? What's in it for me? I'm a princess. And I need people to do things for me. So hurry up because I want to be first. Oh man. Come on, man. Jimmy, blema, turėk jau šus, biškį. Nu, reikia atsisakyt kartais kai ko. Clear the line for Pinky without using any without using any violence? Parodžiu, aš geografiją gerai mokiausi. Aš šudinai mokiausi. Bet aš gavau negavau. Aš istorijos gavau dovanų knygų, aš noriu savo šitas žinias pagilinti apie istoriją. Tai kita sekanti knyga bus geografija. Irgi noriu geografijos savo žinias pagilinti, nes tikrai labai daug ko neatsimenu, labai daug ką pamiršęs ir truputį gėda yra. Tai jo, man irgi reikia labai labai pastobulinti šitose srityse. Pala, tai gerai, dviratuką imam. O tai kaip man dabar be smurto? Tai ką tu darai, blin? Sako, be smurto, seni. Kaip tai be smurto, kai man prieš mane smurtauja, tai ką man daryt? Žiūrėkit, tu kažkaip kūrim per valdymas. Steel Gore's bike, ai, čia jo baikas? Čia jo baikas? Kažkoks moteriškas dviratukas. Toks ketekas, smurtautojas, o su šokiu moterišku baltu dviračiu važiuoja. Gerai, kad nerožiniu dar. Return to theater. Gerai, viskas. Jeigu dar kažkam dviračiu, pažiūrėkit, čia jo dviratis. Oh my god. Taip. Tai turėkime minyje, kai dviračiu važiuoja, nesukinėk vaizdo, nes labai keistas valdymas. O, jaunys, labas, mažutė, pasilgau. Kaip čia su juo pakalbėt? Nu, tėvai, ko tu iš karto agresyviai puoli kažką daryt? Tai kaip su juo kalbėt? Ar man atrodo, ar pasibūgino geimas? Nes nieko neišeina daryt. Kaip man su juo pakalbėt? Talk to jaunys. Alio? Junicija.
Junicija! Su dviračiu gal reikia pakalbėti. Kas vyksta? Ko pabėga reikėjo sudaužyti? O ką, žinojau, ką reikėjo padaryti? Man, aigi ne, man sakė be smurto, dėdė. Dėl to ir pabėgau. Be smurto, sakė. Vėl, man atrodo, pasibūkino dėdulės. Kai žmogus supainiojo Rumuniją su Ispanija, nebereikėtų šakotis. Niekas nesupainiojo, dėdė, specialiai dėl kontento padarėm. Truputėlį, miksiuką tokį. Nustaikyk su jie dešiniu. Ai, ačiū, Terdži, ačiū. Vėl tau šokolado, blin, nu jop, tararai, kiek galima. Pirmą kartą su jie susidūriau, šokoladą turėjau atkirst. Dabar turiu jai nupirkt šokoladą, kur aš jį rasiu. Tikiuosi ten žemėlapyje pavaizduota parduotuvė. Taip, taip. Ir žiūrėkit, ar šlamšto visokio gal rasim, ne, pasirodė, kažkas blizga tiesiog ant žemės. Tuoj palaukite, susirasim, viską susirasim, nesijaudinkite. Opa, opa, važiuojam. Su kraligė susirasti, kad man atrodo jau tikrai seniai serga. It's true, candy is dandy. Nothing says make out with me like a bouquet of flowers. Tai šokolado reikia. Prašau, blemų gėlių irgi pasiimkim ateičiai. Kolytės kokios, kiaušinukų pamėtimui. Gerai, va, užsipirkom ko reikia. Ką tu čia? Kikena čia atėjusi, padaryk jai pasakų, ar nebepirk daugiau šokolado. Tai pati nusipirk. Aš bent geriau tada jau nupirksiu, žinosiu, kad blemo neslampinėja kažkur gatvėm vidury nakties. Nes pas ją matau rimta priklausomybė šokoladui, man atrodo, jį netingi ir naktį kažkur nueiti, pavojingai skersgatviais ir ieškoti šokolado, kur galima gauti. Prieina prie kažkokių narkomanų, jau seni, gal žinai papigiai, kur šokoladų gaut, seni. Dozės reikia. Gausiu bučinuką, tikiuosi, ką? Neišsaugojau gal, Karol, neatsimenu, kada saugojau iš tikrųjų, jau gan senokai, man atrodo. Lead you need to secluded spot? Damn, seniukai, kaip gerai mes tinkam. Va čia tai pora, varom į atokią vietą. Bičiuliai, kas esate dabar streame ir kam nėra 18 metų, prašau išeiti šios transliacijos. Nes mes su Jaunicija einame į atokią vietą. Čia tinka šitą vietelę, ar biški nelabai atokį, ką? Žievo pakampė, ne? Ne, mažuti, man reikia daugiau privatumo. Tikrai? Tai imk už rankos. You upset your holder, press alt to apologize. Atsiprašau. Ką aš tau padariau, blin? Tai ką tu dirbi? Atsiprašau, gino, kad tu ratais bėgioji. Pats keišiausias pasimatymas pasaulyje. Nebegaliu atsiprašyti, žiūrėkit. Tai imsiu tu už tos rankos ar ne, einam. Kas čia per pasimatymų simuliatorius tuoj pamatysi, bičiulė? Tai kur čia aklavietė, ne aklavietė, ta tokia vieta, nu nerandu niekur. Pala, biški ne ten gal nuėjau. Vaikšto tai tikrai nekaip, grinai cukraligė jau pakenkė kraujagyslėms, man atrodo. Dėl to taip sunku kojas dėlioti. Pizdada magis alfa, jo, jo, sen. Kaip čia pasakius katyčių, čia jau visa katė. Čia jau gal net ir tigrė. Tai, taip sakant, nemiegam nesnaudžiam, bet aš nerandu seklūdę dėrį. Va, radau tiesiai, einam ten. Į tą pakampę einam. Ai, ten X'as mepe. Oh my god, debilas. Idiotas, mepe, rodo. Aš improvizuoju. Kur... Kas yra? Ko susiparinai? Eina, mažutė. Viskas bus gerai, einam. Kabinkis. Nu tai kas tau yra? Kodėl jie atsikabina? Atsargiai, durniau, nematai, kad pasimatėme mes. Nesistumdik, žvairi. Viskas, važiuojam. Mepe, rodo X, aš debilas improvizuoju, matai. Vaikštau belio kur. Gera, Edvinai, nusikabinęs, ką? Gera, gera. Normaliai, čia labai gerai. Bičiuliai, nežinau. Jeigu gata kuriejai, tai gali būt, kad truputėlį amortizatorius patikrinsim. Amortizacija. Na, techniką reikėtų Junicijai biškį atidirbt labiau. Nes girdėjosi garsai lyg šuo gertų vandenį tiesiog. Iš dubenėlio. Bet gerai, maladies, puikiai. Damagienė nekels senų dėl šitos senioritos, tai kad kažkokią žinutę jau gavau. Čia ne damagienė man parašė, jo, damagienė. Mhm, jo, jau gavau žinutę, blema, hebra, viskas, pizda. Ačiū labai. Approach Trent and Kirby. Kas yra? Opa, berniukai susikabinė už rankučių irgi. Oi, atsiprašau, gimiau ne tavo socialinėme tinkle, ne tinkle šitame rate. Nori gėlių? Aš turiu gėlių, aš galiu duoti gėlių, jeigu norite.
Вау. Блямо, Alpha Patinas, ką? Kazanova Alpha Patinas, merginų numylėtinis. Nei viena mergina jam negali atsispirti, bičiuliai. Tai yra Jimmy's. Jimmy's ir pavardės aš jo nebeatsimenu. Žiūrėkit, narkomanas jau nori iš manęs kažko. Nu kaip, kaip gali prie 15-mečio, va toks senis, bėgti tiesiog. Ką tu nori? Sukolekting krebus, bathtubs, tūlikė? Ar iš tūliko jo pabėgo? Nu nebesvaik, seni. Nieko aš nekolekcionuosiu. Random bičas kažkoks peraugęs senis atėjo prie 15-mečio ir paprašė jo surinkti iš jo tualeto pabėgusius krabus. Jūs įsivaizduojat? Kaip tai yra nepadoru ir creepy. Viskas, važiuojam su autiku, bus geriau, man atrodo. Važiuojam. Vsio, grįžom į mūsų nuostabėją mokyklėlę. Naktį tikrai niekas neapsidžiaus, kad aš čia lakstau. Man atrodo, apsauginiai iškirs man subinę. Jeigu pamatys, kad čia vaikštų, tai reikia labai atsargiai. Va, apsauginukas yra, bet ne, viskas gerai. Nepuola manęs. Pasižiūrėkit, kas čia darosi. Visiškas kosmosas. Pastovios, gaudinės, peštinės, nesklandumai. Ai, Jimmy Hopkins. Jimmy's Hopkins, supratau. Tai žiūrėkit, Jimmy Hopkinsui dar uždedam būtinai kepurytę, pasimėgavom gražiu. Gražia šukuosena, bet Red Ninja hatą būtinai mes ką dedam. Labai kietai atrodo. UK drilleris. Išsisaugom geimą, tiksiau pamiegam nakčiai. Įgauna dar didesnį įdomumą geimukas, bent jau man taip. Vėl nežinau, ar pasakyčiau, kad įgauna. Man daug maž tas pats lygmuo, kai buvo pradžioj. Nieko kažko labai tokio nevyksta žaidime intriguojančio, kad jis, tipo, sakyčiau, kad įgavo kažkokį labai pagreitį. Ir viskas, bičiulėliai. HP kiek pridėjo, dėl ko? Va, kas čia yra. Aš šiandien pamačiau tą žalią gabalėlį šviesesnės žalios spalvos ir pagalvojau, kad man gyvybių mažai, o čia pasirodo antras sluoksnis, dėdės, čia papildomas sluoksnis, okei. Buvai gavęs kažkokią genijaus kepurę, buvau, bet aš jos kažkaip nemačiau, aš jos ieškojau, žiūrėjau, bet nemačiau savo inventorių, viskas, žaidimukas pažaistas, dėdulės, žaidimukas pažaistas smagiai, tvarkingai ir gražiai, ir ką galiu pasakyti, geras, fainas žaidimas, dėdės, geras, fainas žaidimas. Linksmas, įdomus, visokios įvairovės daug, niekada nežinai, kokia bus misija, nes toks biški ir nestandartinis žaidimas, mokykloje veiksmas vyksta realiai GTA stilius tik mokykloje. Nu, neveltui GTA kūrėjai. Jo, hebrytė, viskas, trimukas bus į pabaigą, 406 laikai, solidu, dėdė, solidu, ačiū visiems, reiškia tas reketavimas ir jūsų prašymas, kad paspaustumėt, nėra veltui, tai labai labai ačiū. Nu, 500 jau gal ir nesurinksim, bet jeigu pabandysim, būtų labai labai smagu. Jo, jebra, šiandienai viskas, dar tik valandą streaminė. Jo, Gabriel, tik valandą, tai yra 3 valandas su pusė, tik valandą. Bet kai nešvariai žaidžia kaši, kad tik laimėtų gė... Ai, gydėjau, ką čia šnekidė, mes kaši net nežiūrim. Apie ką jūs šnekate, ponas? Jūs komentuojate, lyg mes dabar transliuotumėm kaši. Nežinom, apie ką jūs kalbat. Nebent kažkas dar žiūri, tai gal ir žino. Ar apsimoka jį pirkti? Nu, kaubojau, 3 eurus kainuoja, tai jeigu tau negaila 3 eurų, tai tikrai, manau, apsimoka. Ir jeigu tokio stiliaus žaidimai patinka. Ar ryt bus streamas? Ne, bičiuliai, rytoj nebus, streamas bus poryt arba už poryt, matysim. Tai nežinau, bičiuliai, dabar svarstau, ar šitą žaidimuką tęsime. Ar tęsime, ar ne. Jeigu 15 valandų panašiai gameplay'us, ar jis neprailgs, šitas žaidimukas. Nežinau. Įdomiau, manau, žais buvo, kai į mokyklą ėjom. Labiau susitapatin su personažu galėjai. Oi, tai faktas. Faktas man, tai aš manau. Nors čia aišku, čia visai kitokia mokyklos patirtis šitam žaidime, nei mokyklose, į kurias mes patys einam, tai žinote. Kiek subscriberių turim pasižiūrėm? Tikrai ne 15, max 89. O tai kodėl How Long To Beat rašo 15 valandų, žiūrė. Bully, How Long To Beat. 8 tai easy tada, labai lengvai mes jį galėsim pereit, problemų nebus. Gerai, na, pasižiūrim, pasižiūrim. How Long Is Bully? Va, main story 15 valandų. Tai gal kai neskubi? Introduction, basics, ai čia ne, ne galvoju čia chapter, o gal scholarship edition 14.5. Aha, main story 14.5 average. Nu, okei, įdomu. Lošt nemoka. Blemba, įdomu, įdomu. Tai gerai, tai blemba, 8 valandos galim tęsti, nes dažniausiai žinot, kai būna su tais ilgais gėjimais, blemba, prailgsta, atsimenu kokį GTA 4 streaminom. Kiek ten, 5 gal streamai gavosi, nu geras, žiauriai gėjimas įdomus ir visa kita, bet nu streamuose užpisa biški, kai taip ilgai reikia žaisti žaidimus. Norisi greičiau, kad viskas praeitų. Iki seniuk susimatysim kitam streamai, iki donatai, ačiū, kad buvai dėdė. Nes nubai žaidžia susišikeliai. Okei, okay. Tai pala, aš antram chapterį dabar, ne, o yra 6. Mes per vieną streamą galima sakyti, nu, beveik 2 chapterius perėjom. Nu, tai...
Kai ieško secluded spoto pusvalandį, o ne eina tiesiai į X ant žemėlapio, tai ir išeina 15 valandų. Taip sakant, akmuo į mano daržą. Tai va tokie kaip aš, kurie net nežiūri į mapą, tokie kaip aš ir patikė savo perėjimo laiką toje svetainėje. Damage'ai, kur Virgilas dingo, užsijėmęs gokai bičios, užsijėmęs mokslai visokie reikalai ir taip toliau, su kaimynais biški bėdų ten yra ir kaip man buvo. Nu kasgi, bičiuliai, kas YouTube'ina, streamina ir neturi bėdų su kaimynais? Nu, žinot, yra tokių reikalų. Tai jo, tai bičias susijėmęs mokslais, kai galės, kai turės laiko grįžti tikrai. Grubiai 5 chapter, nes 6 chapteris tipo vasara, bet gali dasibaigti misijas papildomas. Okei, įmanoma. Tai prieš kitą streamą šito žaidimo, kai kitą kartą žaisim šitą žaidimą, biši geografiją prisiminsim kaip kas, pasitobulinsim galbūt skilsus, atsidarysim žemėlapį, bandysim prisiminti, kur yra Danija, kur yra Polandija, kur yra Lituanija, Latvija visokia ir taip toliau ir viskas ir matysime. Gal geriau seksis? Project 13, ne, Deividai, nebus. Project 13 šiandien ir būtų galbūt labai ne į temą, bet, žinot, toks randominis geimas jį realiai bet kada gali įsijungti ir gal nebus visiškai ne į temą. Tai jo, ką jis mokosi, negaliu atskleisti, jis prašė niekam to nesakyti, neminėti, tai aš to ir nedarysiu. Plus kitas dalykas, aš neatsimenu ten, kas ten per dalykas. Tai jo, žodžiu, dėdė, savam streamė apie kitus žmonės, apie jų asmeninį gyvenimą tikrai nekalbėsiu, bičiuliai. Zavadylas, sveikas, buvo pasilgtas streamų malonu vėl matyti, ir tave malonu matyti, bičiuliai, bet streamas jau į pabaigą. Visiškai, absoliučiai į pabaigą. Taip, bičiuliai, ką dar jums pasakyti gero, jeigu nieko nepamiršiau, būna kartais baigiu streamą, aš sakau, preva, to nepasakiau, to nepadariau, ano. Naujas vidoskas įkeltas neseniai. Jeigu kažkas dar nepažiūrėjot, pažiūrėkit. Būtų labai didelis ačiū, bičiuliai, jeigu pasižiūrėtumėte. Labai kol kas gerai žiūrite, fainiai ir smagiai, tikrai smagu. Iš karto dopaminas, kai geri atsiliepimai ir taip toliau. Iš top 10 mano vidosikų šitas užėma dabar trečiąją vietą pagal žiūrimumą, beveik antrąją. Daug laikų, hebra, beveik 800 laikų, tai tikrai labai labai visiems ačiū, labai malonu ir komentarai kokie faini, kaip gera juos skaityti, oh my god, atsidarai vidoskar normalus komentarai, o ne kokie nors, labas, kada streams V, pirmas, antras, trečias, geras vid, įkeli vidoską prieš 10 sekundžių jau rašo, visą pažiūrėjau puikus video, kada Sons of the Forest, ką ten nebėra, ką tam Forest'e daryti, dėda, blamba. Kiek aš streamų padariau, hebrytė? 9 ar 10, 9 ar 7, 7 gal streamai plus dar vienas. Nu kokie 8 streamai, man atrodo, gavosi, tai supalinkime iki 10. Kas ten naujo bus? Nauja ola, naujas įrankis, nauja transporto priemonė, nu tas pats per tą patį, nežinau. Man nėra labai upo žaisti Forestą vėl, kad ir pilnas išeis. Speedrunneriai. Jo, pasidaro šitą playtime'ą, kad tipo varytų maksimaliu greičiu ir praskipindami pasižiūri. Jo, visą pažiūrėjau seniai. 30 minučių trukmės video, įkėlė prieš 10 sekundžių, visą pažiūrėjau tikrai, patikėk manim, bazarą seniai, aš nemeluočiau. Tikrai nuo širdies sakau. Seniai, tu žiauriai panašus per tamnylą šio streamo į Ice Cube'ą. Jei žinai, Kingai, ką tu mane padugnę laikai, galvoju, aš Ice Cube'o nežinau. Į Ice Cube'ą aš panašus, bliavo, nu nežinau, seniukai. Galbūt jums kažkas negerai surega, jeigu aš jums panašus į Ice Cube'ą. Nežinau, dėdės, kas nežinot, kaip atrodo Ice Cube'as, tai pasakysiu tik tie, kad jis yra juodaodis. Ir, taip sakant, gerokai labiau masyvus dėdė ir gerokai vyresnis, tai nežinau. Dabar neapsimoka į Sons of the Forest, nes reikia, kai bus full game, tai dabar yra full games, Jorūnai, jis tuo išeis, full game, visiškai full game. Gal nors dar padarysi video vėl su fizikos mokytoju. Oi, nežinau, kokai, gal nelabai. Čia jau, taip sakant, jeigu norėčiau, galėčiau pats organizuotis, tai tada jo, įmanoma būtų. Viskas įmanoma, bičiuliai, jeigu yra noro ir taip toliau ir motivacijos. O tu ne juodaodis? Nu, blem, aš šiaip juodaodis originaliai, bet man kažkaip su metais vis balo tą odą ir aš tapau baltaodžiu. Nežinau, kodėl. Gal dėl to, kad daug geiminau ir prie kompo sėdėjau ir saulės nemačiau, tai nežinau. Kažkaip keistai pas mane suveikė tą odą ir realiai tapau baltaodžiu. Bet ant paso pas mane parašyta, kad aš juodaodis. Jo. Eikš, žiūrėt, Samošką naują video įkėlė jau. Va, kaip tik YouTube'ai buvau, jo, mačiau. Jo, žiūriu, Samošką vakare gal pasižiūrėsim. Eurovizijos dar šiandien finaliukas irgi visai įdomu pasižiūrėti, tai pasižiūrėsim irgi. Tai va, bičiuliai, ai, dėl žvilgsnio. Žvilgsnis, vienas antakis pakeltas, bet čia ir Dwayne The Rock Johnson irgi gali būti, jis irgi tą antakį turi pakeltą.
Gerai, viskas. Ačiū visiems, kad buvote, bičiuliai. Kas dar nepaspaudėte laiko, paspauskite. Galbūt netyčia surinksime 500, būtų labai gražu, bičiuliai. Ir viskas. Iš manęs tiek. Primena balsas Virgil, gal galėtum pakeisti balsą į Virgilo? Ne, Gokai, visiškai neprimena ir negalėčiau. Kito žmogaus visai kitokio balso. Tai jo. Gerai, viskas, bičiuliai. Labanaktukas visiems. Ačiū, kad buvote.